Lietuva! Landsbergis! Landsbergis! Žemė Lietuvos! Ažuolai žaliuos! Ažuolai žaliuos! Žemė Lietuvos! Bet čia valstiečių tokį dainą, ble. O, čia, ble, čia, ne. Čia, va, susikybę, žiūrėk, koalicijos partneriai, trys. Va. Va. Premjeras, Seimo pirmininkas. Ne, šias per ryto po rezultato pripisa. Fucking! Va, prancūs, va tai va. Na, žinai, neslėpsiu, rezultatai nustebino. Tikėjomės tikrai daugia mandatai, daugiau balsų. Tas palūtas. Bet susiparinė, bet kaip, Sienį, žinai, kas smagu, žiūrėt, kai kurie susiparinė, bet banda slėpti, kad nesusiparinė. Arba... Žinai, kur susiparinimas yra tame, kad jie žino, kad, blėt, yra visiems visko prisižadėję ir dabar ateina ratai ir batai ir dabar ką reikės daryti, žinai, kur parkė? Pizda, pizda. Aš noriu tik tai biškį paskaityti, kaip vieną statistinį duomenį. Gerai, paskaityk, tu ieškai, mes čia nuo ryto prasidėjo, aš kaip ryte atsikėliau rezultatus, pasižiūrėjau, man kažkodėl tai galvoju šitą dainą pradėjo ir aš nuo ryto klausau, blėtas, žemiai, kažkodėl tai atrodo, kad viskas tipo zaibys, žinai. Blema kažkoks yra, aš bijau džiaugtis dar iš tikrųjų, nu, bet... Dar pamatysi, paskaks bus premjeras. Eik tu, blėt. Aš tau garantuoju, na. Susėlau. Aš tiesiog, žinai, kokį tikrai galim pasidžiaugti, kad šeimos santarvės sąjunga. Ble. Žuvis. Žuvis, ble. Pala, kokį tavo tėvų yra apylinkės, Tonku? Plungės? Plungės retavo. Plungės retavo, ne? Gerai, pažiūrim, ką Plungės retavo. Liberalai ir krikščionis demokratai. Jonus Varkalys, liberalas 27,8 ir Jurgis Razma 24,6. Krikščionis demokratai. Jo, Plungelė, žinok, visada varo gerai. To aš savo pasakysiu. Pasirodo, aš dar Panevėžy balsuoju. Varėm iš ankstinius. Nes galvojam, bus kažkodėl aš nuvariu šankstinis, nes aistą variu šankstinis. Jo. Nors aš galvoju, aš Vilniui taip jau registruotis. Nikuja, balsau už Panevežį. Tuoj atsūksiu Panevežį, blėt. Nenustabu, kad jis nėra nepersiregistravęs. Kada? Ai, gal ten kažkas... Kada, blėt, persiregistravęs? Man pare, blėt, geriau iki ryto davė užpildyt kažką. Aš tą rytą. Nori pigiau už pubelius mokėti, jo. Prabalsuot, nori. Nereiks niekur eit, eilės stovėt nereiks. Va, Nevėžio apygarda. Bronislavas Matelis, už kurį neslėpsiu ir balsavau 25,8. Aha, jisai yra demokratas. Jo. Ir Lietuvos valstiečiai 15. Nu, tai čia bus antram dar. Simono Korpeckaitė 9,6. Nu, matai. Dvyratiniai. Bet. Nauja treika. Bet, senė. Oksano Vaivalavičiane, Lietuvos Lenkų rinkimų akcija, 0,68 procentų tabletį. Pysk, išparėmės, žinia. Ai, kurva, lengai padėmės. Kurva, kaip gerai. Aš tik noriu pasakyti taip. Jeigu jūs gyvenat, esat lenkiškų šaknų turi žmogus Lietuvoje gyvenat, ar rusiškų, ir jums gyvenat, jums čia zaibys, blėt, gyvenkit, mes turim, na, kui karpių, blėt, gerų, turim obolių, karočių. Antonijų, blėt. Jeigu jums čia zaibys, ir mums zaibys, kad jūs čia gyvenat. Bet turit pripažinti, kad šitie žmonės jis chujovai reprezentuoja, tikrai. Ta prasme, aš ir... šiaip prieš Lenkų tautybę nieko neturiu, bet prieš šitą partiją tai pašalna. Ir supranti, ir jie žmonės patys žino, kad jie jų nevadina Lenkų atstovais, jie vadina juos Tomaševskininkais. Ir tas visas voratinklis, kuris čia buvo paviešintas, kaip jie yra užėmė visą kraštą ir kaip jie vagė valstybinės pinigus lėšas. Europos Sąjungos lėšas, kaip jie vagė ir koks yra. Blet, aš noriu pamatyti tą zalupą veidį. Kaip ką jis... Mėlinom lupam. Blet, atrodo, mes sustonkom vakar. Ne kartu žiūrėjom, bet surašinėjom. Sako, aš jam kažką parašiau po Valdemaro stonks pisa. Ir aš aisai buvau parašęs, sako, nahoje lupas juodas. Jo. Ir stonks parašė jos su mėlinom lupam. Tipo, aš jam neparašiau, bet man tą patį parašė, kad aš aisai sakiau. Atrodo, Tomaševskis atvarė iš Helovino tūsą ir nepilnai nusivalė savo... Ta... Make-upą visą. Tombe make-upą, blet, nepilnai nusivalė. Jisai išneka. Žiūrėt, vapšė. Ne, žiūrėt, per LRT. Viską, aš žiūrėjau viską. Stebėjau? Taip, pasmai, viską. Man NBA finalas nebuvo. Ohu, man NBA viską. Atsikėliau, pažiūrėjau, 8-8-3, gerai, Lakers čempionai, sveikinu, Lebroną, karočią, dinastiją, naują BBDO. Aš galiu papasakyti, aš vakar atsisėdau, ryte jau ten, sutvarkiau namus. Rašiausi. Su kostumu. Pasėmėjau automatą, užsitaisiau. Tai
ne. Per filmus savižudybį. Žinai, sutvarko chatą, šlipsą užsidada. Raštelį parašė. Į reivę uniformą tą, su kuria baigė neivį. Šulė. Ir apsižiuoji. Ir raštelį parašė. Salafaną užsidėjo. Po ginklą pasidėjus mantelį. Nieko, toksai, nieko, dar priešas, nieko nekaltinkite, kaltinkite tik balsavimus. Tokioj Lietuvoj aš negyvensiu. Aišku, loftą. Gerai, kada aukštas lūpas, neapsitaškė gal. Paveikslas pasidarė. Lemba, tai vakar susirašiau ten, pasikviečiau draugę, Paulių pasikviečiau, atvarė su Gubrielė, maistelio, balandėliai, vėdarai, visokie tokie, žinai, ir atsisėdau. Įsijungiau muziką mėgstamą ir davai stebėti. Rezultatus. Žinai, ir stebėti rezultatus. Tai iš pradžių, kai pradėjo eit, aš toks esu labai jautrus žmogus, žinai. Iškart, Pauliu, čia pizda. Iškart vėl žalieji. Iškart kits kaip. Jo, jo. Matai, vėl žalieji. Aš tai kaip man buvo, taip, aš toksai, pamačiau pirmus rezus, galvojau, pizda, va žiūrėk. Blet, aš taip galvojau gerai apie žmonės, galvojau, negi žmonės, blet, yra tokie dalbajobai, blet, užsidarysiu chatoj, niekur nebeisiu, blet, su nieko nedašnekėsiu, negi, blet, debilų tautoj gyvenu. Ten aš saisiau, nustojau šnekėti. Jo, aš šim šnekam, žvengiam, karočią, ir, nu, jinai sėdi, dirba, rašo ten bylą kažkokią, aš žaidžiu mafiją antrą damušiniai, ir per planšetę pasileidė, žinai, klausomės, tipo. Ir šnekam, prikoliuom, ir, blet, pirmą valandą. Nu, devintą prasidėjom, devynį iki dešimt, jau žiūri, kaip Aistė, Aistė kažkaip vis apie podcastą kažką bairį pasą, dar kažką aš jau sėdžiu, jau referensai dingo iš manis, jau palyginimai dingo, jau aš jau nebebairiu, nebešaudu bairiukų, tiesiog sėdžiu, kad tik ant Aistės nepradėčiau reikti, nes taip suparino mane visus. Pizda, man baisi, bilet, užparino, aš žinai, kaip pradėjau bijoti iš viso, kur aš čia gyvenu, galvojau, jeigu žmonės nesupranta, paskui galvojau, bandau pateisinti, žinai, galvojau, bilet, gal čia kažkas, tai žinai, kaip būna nepatenkinti pasaulio verslu ar ten normaliai žmonėm, jie čia bando keršyti, kad kitiem būtų blogai ir už jos balsuoja tuos, kas vyksta, blėt. Ir tada kažkaip pradėjo viskas. Kada aš man labai visus pagerė, kai Aušrinę pamačiau ir jinai atvarė, nu, mes čia, jeigu kaimuosi penki surinkom, tai galutiniai, nu, netokiai žodžiai sakė, bet Taip sakė. Jeigu kaimuos, jeigu provincijai, tai mes, jeigu jau, visi analitikai sakė, visus, kurių žiūrėjau ir per LRT, ir per Laisvės TV žiūrėjau, daugiausiai žiūrėjau LRT iš tikrųjų, nes Laisvės TV man pritruko grafikos, pritruko skaičių, žinai, greičiau, kad keistas, nes laukia ir nervuojas, nu, blėt, pasakyk, o... Ir va, jau turime naujų tarpį, žinai, ble. Žinutė. LRT, bum, iš karto užsidega viskas. Aš tai iš jūsų apps atsisinčiau, yra aplikacija, rinkimai, žinai, jo. Ir sėdžiu, žinai, va taip, va. Va taip, va, grinai, sėdėjau kas 3 minutės, ten toks, refresh, blet, refresh. Aprobavau naktį, blet, pamyšt, atsikėliau, refresh. Va taip, va, aš gyvenu, nes galvo, blet, kad paskutiniai normalų žmonės yra tie, kas podcastą mūsų žiūri, blet. 300 štukų Lietuva glipo. Dabar ne kiršykim tautos, iš tikrųjų tie žmonės, kurie balsavo kaimuose ten už žaliuosius ir gražulį, blėt. Nu, aš gražulį. Aistė vakar tiradą padarė. Ta prasim, sako, mano tikslas yra dabar gyvenimo, kad gražulis į mane išėjo. Bosnai, sako, siūskit, bus antras turas bus. Su konservatoriais ir greičiausiai, kad laimės konservatoriai, ne tas dalba jo. Aistė pradėjo siūs žmonės iš gargždų istorijas apie gražulį visokio, kaip jis ten eina, blėt. Na, jinai barą, savo lankstinukus kišo ten tą. Ja. Bet už jį vis, taip, daugumą balsuoja, nes jis kelius ten poro, kelių nutėsi. Mm-hmm. Blėtas kelių tiesimas atrodo... Blėt, kažkoks kaip valiuta. Geriausia valiuta. Na, viskas, jau... Bet žinai, kaip blėtų vat užgražu... Nieko geriau nebegražu. Prie jo prie tavęs, blėt, jisai pabazarino su tavim, taip, ir tu galvoji, kad jau draugelis. Ir jeigu kaip jau to bus blogai, tu galvoji, blėt, skambinsiu, gražulį jis man čia ištrauks. Ir skambini, nu, gražulį, blėt, aš tau štojo balsavau, dabar tu man padėjo, kas buvo, žmogų, blėt, nušoviau. Aš buvau pats 17 užkliūdęs nešę, blėt, su vaiku. Palauk, klaiduosi numerį vieną. Palauk, dabar kas generalinis yra? Gregoravičius. Sutvarkysiu. Jo, su keliais, senė, tai valiuta. Ačiū, kad pastovai. Aš pats šiaip gražulio su parašu ir lankstinuką turėjai. Sėdėjom, blėt, Stars and Legends bare su pana. Nu, nepasimai, šiaip sutikėt, buvau savo ex. Prieš 7 gal metų sėdėm į gražulį su vartą pribaru, nuėjo.
pamatė. Ir ten kaip tik jau buvo ta anti-homofobinė, ta visa, blėt, kompanija. Lietuvo vyrai. Ir pirmieji tie Baltic Pride'ai. Jo, jo, ir jisai, nu, matosi normali porelė. Žinai, tai va, žiūrėkit, imkit parašą, va, balsuokit, tipo, kaip paslaugą davė parašą, ne iš kurvo norėjau tą parašą. Blėt. Jis nupirka laus, blėt. Jo, jo, toks. Jo, jo, nu bent jau tada, jo, jo papirkinėjai, tai papirkinėjai. Jo, arba normali kažkaip... parelė, o mes abudu nori... sėdim, tiek aš tokį liberalų žmonės, pis iš... Kiek, ne, tai seniai, tai gali visada dar gertuvę gerai, kad negavai. Kaip man būtų baisu gražulis, jeigu ateitų pas mane į svečius, nes bubis stepliotų po pas į tarpą, po stalu, blėt, blėt, kaip tu gali būti politikoje, kaip, kaip iš vis tu gali, tai sėri. Bet tu supranti, kad... Ir ant palangės, kai jį ten tau galvoja. Jo. Bet matai, kaip čia yra, tipo, kaip, kaip sako, žinai, būna, kai sensta žmogus parda vaikėt, ir tu, blėt, kad esi dabar jau vaikas, blėt, jis yra. Jis yra, blėt, smegenis vaiko pas, jeigu tu, blėt, snarglį krapštai, blėt, šliuoji taip darai dešimtą klasę. Jis ten pats postinus kažkokią 18-metę, kuris rašinė apie vaiką, kad vaiką, blėt, padarė, jisai kažkiai nepilnametį, ne, blėt. Ne, nežinau, aš jo taip nelabai sekum. Ne, ne, buvo čia prieš kelis metus, kad tipo... Nu, jis padarė tai vaiką... Tu mane išpisai kaip konservatoriai išpisa. Kažką žuvies. Apie pisai kaip konservatoriai pisa. Jo, jo, jisai susirašinės apie tą žuvies pardavėją. Likinę, blėt, kažkokią, čia... kur tipo ir jai vaiką įpisa. Nu, tai jo, čia ir kuris, kuris norėjo dar atmušt vaiką nuo jos, ne, tipo? Jo, jo, jo. Tu sako, valka tą vaiko neturės. Jo. Blėt. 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 Jo. Jo. Žemė Lietuvos kelia. Su asfaltuotų bybių daužo per Lietuvos rinkėjų širdį. Ne, per Gargždų žiūrėdus. Sąžininkai, žiūrėk, jeigu mes negyva, žiūrėk, mes jau turim 6 rimtų kandidatus, mes 3 ir mūsų 3 mergos. Na. Dar kokių, reikia 5 žmonių, išasfaltuojam nachui, žinai kur, Velžį, blėt, prie Panevežį, išasfaltuojam tai Velžius, seniai visi 6 seimai. Seniai, aš tu ištektu, Lukiškio aikštė išasfaltuojam, žiūrėkai, nachui, visi patenkinti. Žinai ką, reikia, susimetam savo babkas, mažą keliuką, kokiam nors miestelį. Da, nu. Ir geriausiai Žemaitijoje siūlau, nes tada greit bazaras nuėjo. A, nes ir tada pradės tikėtis, kad ir pas juos išasfaltuosim. Susimetam 300 štukų, ten 300 metrų pasfaltuojam ir viską. Dabar duod. Ką? Bet jūs, pažiūrėjau, blėt, žiūrėt... ką čia aš su kažko kalbėjau šiandien tenise? Buvau, sako, blėt, rolka, jeigu eidom į Seimą, aš už toje balsuočiau, blėt. Man irgi, žinok, rašė daug žmonių. Sako, blėt, eik tu stonku. Nes, jūs, na, nėra už ką balsuot, sako, nebuvo, bent jau bairis, blėt. Nebuvo, kad visas žiūrit partijas, kurios ten po 1% surink ir galvoja, nu, šituos aplenktumėm. Grįžai. Aš galau 1,4%. Seniai, žiūrėk, mes galim net... Aš nenorėčiau valinskauti iš tikrųjų. Ne, ne, ne. Ne, kad čia būtų karstas, bet tikrai. Bet tai seniai, kitos partijos, aš va tik dabar praėjau į mūsų studiją jau ir buvo nacionalinio, blėt, mentalitėto. Susivienijimas. Susivienijimo. Seniai, atrodo, ne partijos fotkio, blėt, ši laidut. Nu, taip, kažkokį šeimos nuodą. Kur medžiai nugriuvė? Ne, ne, ne. Keturi, blėt, keturi pensininkai, vienas vidutinio amžiaus ir vienas gal 16 metų. Ta prasme, žiūri, atrodo, senelis su dviem broliais, su vaiku ir su anūku nusifotkino. Ta prasme, čia partija tokia yra, blėt. Bet taip ir yra, seniai, kad dažniausiai šeima, blėt, no. Kur partija, žinai, einu mes, blėt. O tie nereikia babkiai nešti, kad... Penki aukštis. Jie gauna iš valstybės dotacijos. A ne? Dabar mes negauna, tie mažieji negauna, didžiosios gauna. Anksčiau būdavo viską gauna, ten ir patalpas nemokamai. Bet dabar negauna. Bet, seniai, Lietuvos liaudės partija, manau, imtumėm, 0,25 yra. Imtumėm, drąsos kelią imtumėm tikrai. Seniai, Krikščionių sąjunga, partija Lietuva visų, drąsos kelias. Mes aplenktumėm, iš viso 14 partijų, man todėl. Mes aplenktumėm 16, Zuoką, aplenktumėm Paulauską ir Žemaitaitį. Nes trysia sėdėtumėm įsivaizduok, kaip viral būtų, kur mes James Blunt'u dalinamės. Kur žinai, kaip reikia. Na, būsimas Seimo nary, čia galima, taigi legalu, perika. Blet, čia būtų išnekintas, kaip tas kaip popiežis, žinai, blet, vėl surūkimo sceną. Rūkai, bet čia sako, negalima žulės surgyti, kas šitaip sakė, blet. Popiežis. Lansbergis. O matėt skečius tos, kur per LRT dviračių žinias rodė. Blet, aš taip pritildu, aš išjungdau garsą tiesiog. Aš išjungdau laiką. Man netgi buvo nejaukų žiūrėti kur, su politikais, kurie man patinka. Mm. Ir toks, bet tas pats turbūt keišiausias buvo ir labiausiai krindžiu, tai va tos Zuoko, Paulausko. Koks tas trečias? Žemaitaitis. Jo, Šilutės. Man mandatį dalyvavo. Ir visi tokie dar, žinai, ateina pas juos aiškiai ten klausimai surašyti, bitai paruošti.
Ir ateina ir visi vis tiek savim daug maž būna. O tas balsas net pasikeis, kad vaidina, jisai blėt su to baukutė. Duok man, duok daugiau, duok žinai, atrodo jisai atsistuot. Stabdom, stabdom. Asta, duok daugiau man. Panaudok, panaudok tą energiją, Asta. Naudok, ne. Davai, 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 filmuoj, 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 filmuoj. Filmuoj, davai, antuoj ir varam, antuoj pakos varam. Na. Asta, blėt. Nu ne tai. Blėt, yra tekstas. Kurva tu, blėt, sena. Na, tu gerai, nesperna masulė. Gerai. Davai, važiuojam. Nu, varam dar vieną. Davai, Asta, sakyk, kaip pas Korša. Sakyk, blėt. Kaip varydavai. Kaip pas Vaitku. Važiuojam, žiūrime. Aš į jį. Davai, pra. Tu klaus, blėt, ne apie laisvę, bet teisingumą klaus. Sen, kai man patiko žiūrėti visus, jau kai artėjo nakties antra ten, nu, jau nebesivažinėjo po to štabus, bet ten susisiekdavo teletilto, jau kuo vėliau, kuo pradėjo artėti didesni miestai ir kai kalbina tuos kandidatus, kurie jau, nu, jau nepateks, ten bebrai tie kirkilai visokie. Tai ar likot labai nepatenkinti esat savo rezultatais? Reiks kažką. Ne, tai mes taip patenkinti, mes taip ir norėjom. 3 procentų tikėjomės, o keisit partijos lyderį. Nu, jisai keisit partijos lyderį. Dabar kol kas tokių kalbų nėra. Negali būti tokių kalbų. Negali būti. Gal kažkiek strategiją pergalvosim po keturių metų. Dar, jau bus 7-5 jiems visiems. Ach. Nu jo, pavyzdžiui. Jo, bet žiūrėk, pavyzdžiui, kai kaimas... Miesteliai, rajonai, blėt, balsuoja už, daugumą už valstiečius, ne? Nu. Arba ten darbo partija. Miestai, blėt, ta prasme, vien mandatėse, tai pirmas 22 apylinkės, jo, vien tik yra. O tai kaip, pavyzdžiui, kaimo žmonės, vat, gal nesidom politiką daug, ir jie pažiūri, kad miestai balsuoja iš konservatorių, nėra, nešaujam to mintis, gal blėt, jie nėra tokie chujovi, kaip čia mum vis kaimynai. Atrodo. Žinai, gal, jeigu taip miestuose balsuoja, tai gal mums reikia, blėt. Tai gal, blėt, gal mes čia kažko nesuprantam. Gal ne tai, kad jie vagis, blėt, bet gal mes kažko nesuprantam. Žinai, taip. Negalvojate. Negalvojate. Čia tas pats, kai su mašina, blėt, na, man tas Porsche reikalings, va, blėt, aš turiu ladą savo, to, žinai, su ją važinėjai, mano močiutė važinėjai. Tėtis važinėja, mama važinėja ir aš dar važinėsiu. Bet. Čia dar kitaip yra. Žinai, kaip yra mano nuomonė, kad žmonės yra principingi Lietuvoje ir jeigu kažkas sako, nu negerai darai, nepaaiškis. Na, jo. Žinai, kas yra? Tie, kurie mažiau tipo pinigų turi, ar mažiau, jie labai nori susiskirstyti, kad mes va paprasti. Mes čia paprasti. Tie va, blėt, ten kažkokie. Miestiečiai. Sen, mieste tie patys žmonės gyvena, daug kas mieste gyvena, irgi neturi tų babkių. Sen, ir jie atvažiavo yra iš kaimo. Ir jie užmiršta, jo, kad pagrindas yra vilniečiai, tai nėra vilniečiai, tai yra kaimiečiai suvažiavę. Jeigu vietiniai vilniečiai, tai jie už žuvį balsuoja. Jo. Arba blėt, su savo žuvim, blėt. Tu dalbai obas, blėt. Ai, kur išdikai? Nėra vilniečiai, blėt, kad iš karto nebalsuoju. Ne, Antakalnis balsuoja, pavyzdžiui, tik už Šimonytį. Nu, vilniečiai... Aš balsavau už Gedimino Jaunių, pas mane čia yra. Jo, tu apygardai balsavai. Verkiu. Pas tai sutartį yra, kad už Gedimino Jaunių balsavau. Ir aš jiems, žinai, ir aš jiems rašau, blėt, Gedimino, žie, už tave prabalsavau, bet sakau, ne dėl to, kad, sakau, blėt, tu man draugas ar kolega, dėl to, kad aš tavim pasitikiu, sakau, tai žiek nenuvilk. Žinai, kreivys. Kiam procentų? Su avansu, o su šituos, o į bendrą, nu tai už tą patį, kur ne už, nu. Jo. Nu nesvarbu. Bet va 3,37 už Henričį Kasperovičių. Henričį Kasperovičių skamba kaip Šveiko knygos personažas. Jo. Henrič, o buvo toksai, blėt, labai sukto žmogus, Henričį Kasperovičių. Jo. Bet geras šachmatininkas. Jisai bandydavo, jo, jisai bandydavo. Jis naudodavo galvą kepuriai pasidėti. Jeigu galva nebūtų pritvirtinta, Henrikas būtų palikęs ją ant savo tvorelės. Klausy, o ką galvojate apie Palucką ir socialdemokratus? Aš galiu pasakyti, kad man, kai žiūrėjau debatus, man labai patiko jo pozicija. Buvo, aišku, ten tų lozungų tokių, žinai, mes, nu, taip, ne... Eina, ne pro šalį, bet populizmą tokį varė, žinai, bet tokį, hei, mes jaunieji socialdemokratai, kaip ir jūs, mes toleruojame tos pačios lyties santukas, mes, žinai, švietimą, okei, okay, galvoju, Zaibys, ir kai jau pradėjo ar tie, o tai su konservatoriai, nerealu. Na, nerealu. Ir dar iš ryto intervą davė irgi tą patį. Ne, nerealu. Ir man toksai...
Aš tik kažkaip... Man, žinai, Paluckis atrodo protingas, bet suktus. Aišku. Man va taip, aš, čia tik mano nuomenė. Ta prasme, aš ne... Čia aišku, gali suprast, kad jie... Iš veido ir iš kalbos atrodo. Tikrai žmogus supranta, kad šneka, bet atrodo on the side suprant, nori, aš, kad ką, suku varkia. Aš pradėjau galvoti, okei, jie dabar turi... Jie yra labai geidžiami koalicijos partneriai ir jų visi nori. Ir jie nori tą pasinaudoti, žinai, užimt bet, kuo žinai, kas didesnį įtaką turi. Dabar, pavyzdžiui, konservatoriai su liberalais ir Laisvės sąjunga, tarkim, sudėt mandatus ir tada sudėt darbą ir valstiečius ir realiai LSDB sprendžia, kuri bus valdančioj. Nes nebus super didelis atstumas, o tai jie su savo ten 9 ar 10 ar 11 mandatų, jie arba... 9. Nu, ne, bet bus dar vien mandatis vis tiek. Nu, bet aš abejoju, ar labai pasiseks socdemams. Nu, nes jie neišėjo daug vien mandatis. Nedaug išėjo. Pagrindė išėjo ten 33, man atrodo, konservatoriai, jie gerai atsimenu. Ir aš skaičiau pagal šįrytą atsikėliau ir taip žiūriu. Ten, kas išėjo į vienmandatis, kokių partijų atstovai, ir žinai, ir skaičiuoju, aha, ten Laisvės partija, Krikščionis demokratai, tai aš jau 1-0 mūsų naudai. žinai, jo, aš irgi taip skaičiuoju. Jo. Ir ėjau, žinai, ten, kur Krikščionis demokratai su Žaliųjų sąjunga, tai ten nieko nesiryžau prognozuoti, nes ten neaišku, kaip bus, bet ten, pavyzdžiui, kur yra Laisvės ir konservai, nu jau čia yra geras mandatas. Ir aš nesu politikos kažkoks ekspertas, neperšu savo nuomonės ir labai norėčiau nesakyti, žinai, kad gerieji, blogieji ten kandidatai, nu ką mes išnekėjom, šiaip tiem kaimukam noriu, kad atėjus dabar valdžia, jie tiesiog nesufeilintų, žinai. Jie, okei, mūsų išrinkot, žiūrėkit, dabar mes darom nuosekliai, tvarkingai, be jokių skandalų, be susipisinėjimų, kad per kitus rinkimus aš galėčiau va taip sėdėti ir žinot, kad bus gal ta pati Šimonytė, kad bus premjerė, žinai, ir tok normalio šalies įvaizdį su pagrindė moterim, pagrindinių partijų vadovėm. Čia, žinai, taip jausmas toks pat, kai tave draugelis pakviečia tūsą ir tu nori pasimti Marozo draugelį. No. Ta gerėti, Maro, no. kuris ja. Nedaro, nes, blėt, neįjim. Bet plikas jisai jo. Ne, jis zaibys, pamatys zaibys. Ir jis atvaro, ja. Ir būna vakarėlė siela, blėt, visiems zaibys. No. Ir tada tu išeini, jis nieko nenupizdinis. Ja. Ir vis, blėt, kaip geras. Ir neužmušęs, taip galėtų atvaryti. Aš negalvau, aš negalvau, kad jis įsmogu štikai. Aš šiandien ryte, kai kalbėjau irgi apie partijas ir kas pateko, kaip pasikeitė, pavyzdžiui, dabar, nu, pradinė padėtis su pažįstamu sakau, blėma, tai gerai, kad čia tevinio sąjungo, blėt, tai kas čia gero, taip irgi kažką ten chuinė, ten tralėlė. Sakau, blėt, žiūrėk, tu ne taip biškis, sakau, suvoki viską, sakau, įsivaizduok. Nu, tai dabar valdė, blėt, sakau, žvagulis, taip, žinai, patrūliai, blėt. Ir nu, tokia tema buvo. Nu, tikrai, blėt. Ir dabar, sakau, atėjo Džezu, Mikutavičius, blėt, žinai, ir Mamontovo. Sakau, tai irgi kažkam nepatinka, blėt, kad jie čia, žinai, daug, tipo, ar kažką yra padarę. O... Labai geras irgi palygintas. Žinai, bet jie, blėt, ateina, tu žinai, kad jis yra chujena. Vieną už pyderus, kitas no. už išsiskyręs. Jo. Žinai. Vedės, iš kuris apie šeimą žino, blėt. No. Žinai. Tai vat, man lygiai toks pat yra, o ten, žinai, kur su šeimos nariai, blėt, ir kažką šūdą malą, tu žinai, kad pyzina, vagia ten kažką, sukinėja, blėt, pam viskas. Aš galvoju, kad ponė Skvernelė, ar Skvernelė, Skvernelė. Yra labai didelį indėlį padarė į Lietuvos ateitį su savo prisibazarinimu. Apie kelius tos. Ir apie tos keliukus. Atėjo Skvernelė su savo prieš iki teisminio striukė prabalsuot vienas be žmonos premjerė. Kaip tu be žmonos, tai kur žmonės, ko triochlini, ką atsistojas, drebant, kaip taip gali iš vis premjeras imtis tokių kraštutinių kažkokių nagus leidį, achtung, važinėjo naciai. Karbauskis stovi. Tai jeigu norit, kad narkotikus čia įdės, nu nemesk tokių tu pigių. Tu turi 3 minutės Lietuvai pasakyti, blėt, no. kažką, programą gal savo, kažką. Jo. Tai Lietuva, matau, nori narkotikus įteisinti. Jo. Aš tikiuosi, Seime bus protingesni žmai. Jo. Seni, žinai ką,
Man nebūtinu narkotikai, man nebūtinu žolį teisinti. Aš galiu, blėt, gyventi Lietuvoje, kur nėra žolė legali, bet aš nenoriu Lietuvoje gyventi, kur 8 metus, blėt, gauni. Jo, tu per švies galvą, jeigu tau atrodo, čia yra normalu, blėt. Būtent, būtent. Ir žinai, kas geriausia, vat, mes tai suaugę suprantam ir žinom, kaip su visko dylinti, bet kiek yra vaikų, kurie dar, blėt, nesupranta, nesuvokia iš visų, kas tas žiojantas, kaip jisai nežino įstatymų. Ir čia tas pats, kas dabar, blėt, jisai nupizdintų kinderį, blėt, žinai, per dutuvę ir į nacho pasodintų dviem metam. Jo, arba Man jo, ar lygiai tas pats yra, blėt. Sen, geriausias tai Tomaševskio išėjimus ant scenos buvo atvarę, du kartus apie prezidentą. Jisai turėjo pasiruošęs 3 minutės rentinimo, bet kadangi metrė da 5 minutės pradėjo programą kartuoti, žinai, kaip pritrūsti bairę. Jo, jo, jo. Tai kaip kalbėjau pradžioje apie moteris ir santykius, tai noriu dar vieną kartą pabrėžti. Ateina dabar meilužis, nu, jūs girdėjot, bet... Ateina meilužis. Sakykit, Valdemarai, Valdemarai, sakykit, o kodėl jūs, pavyzdžiui, ministro, nors prezidentas išsakė specialiai, kad netinkamas ministras. Ne, apie prezidentą aš visų pirma turiu skundų, kaip jūs žurnalistai apie jį rašot. Aš nesakysiu, kurie žurnalistai ir po 3 minučių pasakė, žinai, kur jau grįžo po 3 minučių. Bet demokratiniai šaly negalima taip sakyti ant prezidento. Ir pasakysiu, tai buvo Valatka su Miliūtė, nes jūsų koreliacija. Ne, visų pirma demokratiniai šaly gali sakyti ant prezidento. Jo, viską gali. Čia ir yra demokratijos esmė. Blėt. Žinai, kur negali sakyti apie prezidentą apie kokių dalykų? Baltarusijai. Žinai, kur Rusijai. Žinai. Paskui gausi navičioką atsigerti. Žiūrėk, kurva tu koloradinė klausykis dabar. Žinai, kur yra demokratija? Kai tu gali užlipęs ir savo tarybų Lietuvos himną grot ant scenos Europos Sąjungos šaly. Va čia, blėt, yra demokratija, kad tau yra leidžiami tokie dalykai. Tu pabandyk Amerikos himną sugrot savo mylimoji tėviniai didžioji per suvažiavimą, tarkim, Amerikos himną, Mariah Carey, kad sudainuot, nu, šautų jaučiu, blėt, vietoj, su dviem mineralinio buteliukai. Būtų buvo nelaimingas, kai Egipto Rusijos himną sudainuot. Jo! Blėt, Jedzinski galėjo. Din, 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 din. Taip, tai, tai dabar va, į Egipto sienos rytus. Čia metas yra kažką. Žinai, atvaro Putinas Lietuvą. Striks ilgam šitą dainą. Aš noriu dar biškį ant šitos. Aš tik noriu pasakyti dar, kol jaučiau tie, kas balsavinio už konservatorius, jau išjungia mūsų podcastą, bet pasakys taip, žiūrėkit, jeigu balsavot, balsuokit, whatever. Bet, už, bet ką balsuokit? Tiesiog mes... Mūsų komanda laimėjo vakar. Jo. Žinai, mes džiaugiamės, nes laimėjo, blėt, Žalgiris laimėjo partiją, už kurią mes einam. Jūs turbūt žinot, už ką mes einam. Tai mes tiesiog džiaugiamės, viskas. Nevadinam jūsų durniais. Balsuok. Galit antram turi balsuoti, už ką norit. Man mes irgi. Man yra jo, aš irgi norėjau pasakyti, kad... Šitie balsavimai mano nuomonė. Realiai Lietuva, visi, kad ir kas už ką be balsuotų, kad ir kokia stovykla būtų, kad ir kas kokias idėjas ir vertybės palaikytų, ar tai būtų žalieji. Kurie, man atrodo, irgi savo komandai turi atitinkamai ten... Tai visur yra normalių žmonių. Gerų normalių žmonių, ten tie pagrindiniai. Bet kaip žinai, tas posakys, kad kiekvienoje šeimoje yra savo urodas. Jo, jo, turi. Ir konservatoriai turi dachuje, irgi urodų ten... Kas pas tev šeimoje urodas? Aš. pasenusi. Bet Lietuva kartu pasiekė pergalę. Visi tie, kurie balsavo ir už žaliuosius, ir už bet ką, kurie balsuotum, pasiekė prieš antivalstybinius organus. Aš pasiekė. Tai patriotiško balsavimo. Jo, patriotiškai visi. Jo. Bus lietuvių lietuvių šitie bus politikai. Gerai, ten tie achtung, jie ten nori kartu koalicijas daryti. Nu, prarado partnerį, koloradinį. O tu matai, kad nei Skvernelis, nei Veryga nelaimėjo savo... Jo, vien mandatėse. Ta prasme, išėjo antrą etapą, bet, jo, bet ne, ir gaus malkutų. Ne, vat, čia yra geriausias... Taip nesakyčiau drąsiai, žinau. Aš manau, kad vienmandačiuose bus prasčiau. Jie kaip susijims. Visi tiesiog balsuos ne už kažką, bet balsuos prieš. Prieš. Nu, bet aš manau, kad ne šitie metai, pavyzdžiui, prieitą kartą, kai buvo, tai visi balsavo prieš konservatorius, nes buvo labai, kaip ir sakė ekspertai, didelis avansinis pasitikėjimai žaliaisiais, nes jie nebuvo pridarę
nes jie nebuvo padarę jokios žalos dar valstybei, žinai. Ir jie, nu, tiesiog žmonės balsavo tikėdamasi, kad jie kažką gero padarys. Ir jie, ir jie dabar nieko gero nėra padarę. Jie tiek yra prisidirbę, kad manau, kad gali jiems dar sunkiau būti. Ir va dabar balsavimas rodo, kad pokyčių nori žmonės, kurie balsuoja. Man, pavyzdžiui, kuris labiausiai patinka, kad okei, šitas nepaėjo, davai kažką naujo. Žinai, yra kam ten susisukę ir laikosi savo? Aš tai realiai per mano saugusio gyvenimo konservatoriai nevaldė. Jie buvo visą laiko pozicijai. Valdė, man, 2008. Tai sen, man buvo 2 metai, man ta politika nelabai galimės dabar filmuoti, ne? Dėl šito. Jaučiu, ne. Kur čia seniai groja? Manau, kad čia šitie, kaip jie testuoja savo aparatūrą. Bardakas? Ne. Dirigentai? Dirigentai. A, tai gal jau pabaigė. Ne? Jo, valdė, bet aš irgi labai norėčiau, žinai, kad valdytų dabar be jokių krizių, iš tikrųjų, kad būtų, kad žmonės pamatytų. Bet supranti dabar, kad vėl bus, aišku, prikaišyti, mes rekordinę skolą turim. Jo, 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 jo. Tai vėl reiks... Vėl tvarkytis, vėl reikės, jo. Žinai, čia tas, kur blėt, ateina patėvi, kur, žinai, motina, kas antra, 2 iš 3 patėvių, blėt, darbo neturi, jo. Ir vienas ateina, stato šeimą ant kojų. No. Žinai, vieni, blėt, geria, karoči, švaista visiems, vaikams saldainius perka, vaikams zaibys, va, patėvis saldainių pripirko. O kad, blėt, benzonėr už ką užsipilt. Aš ir sen, aš tuos vaikus, tuos patėvius, kuriuos mėgau, aš dabar saugus matau, kad ne tuos turėjau mėgti. Jo. Žinai, visiškai tie, kurie su mamu gerai elgėsi, žinai, aš man tie pohui buvo svarbu, kiek man nupirkdavo. Taip, kiek duos šaibų. Jo, jo, ir aš suprasdau, kad tas šaibas, blėt, iš mamos. Iš mamos eidavo. Taip, taip. Tai reikia, jo. Čia lygiai tas pats su pensijom, kur išdalino po 200 eurų taip, žmonėm. Blemba, man labai gaila tų žmonių iš tikrųjų labai. Galvoja, kad dabar taip čia labai gerai. Ne, kurie galvoja, kad labai blogai dabar bus, jeigu konservatoriai, jeigu, aš sakau, konservatoriai būtų valdžioj ar ten formuotų koaliciją, tai paskaičiau komentarus. Pensininkių Facebook'e. O Šimonytės video paskaičiau. Kad tipo, esmė ta, kad gerai gyvens tik turtingi, oligarchai gerai gyvens, o jiem pizda bus. Ir dabar iš vargšų dar labiau atims. Na. Man sąžininkai, nei aš koks oligarks, nei ką, bet man jo, tavo pinigų nereikia, jeigu mus kokio pensininkė žiūrė. Aš tavis nei vieną lito, blėt, negalvo. Aš tau pensininkė, tu brangioji. Aš tau moku, realiai, pensiją. Aš noriu pasakyti, kad... Trūdna, jo, vat, aš noriu pasakyti, kad... Aš už... Blėt, man iš viso čia yra piktumo tokia dalis, kad mokesčių moku, blėt, tiek, kad taip, vat, nieko už tai negaunu, blėt. Aš mažo to, kad susimokė viską mokesčių, atsiprašau, kad aš kartu baigsiu. Vat, atiduodi į pensiją, į atlyginimas visiems, blėt. Net tam pačiam traktoristui, blėt, o tu už tai negauni nieko. Į polikliniką eini privačią, į mokyklą eini privačią, blėt, viską darai taip, privačiai, dar ten palaikai Lietuvos verslą, žinai, ir tu dar susimoki ir visą protą, blėt, dar kad čia kaip bus blogai. Visa Lietuva, ne, blėt, ne vyriausybė, nahui, ne Seimas, blėt, laiko tą Lietuvą ant rankų, o tik tai verslininkai, žmonės, taip. Kaip kurie ir ištraukia, blėt, jie iš, nu, gal, nežinau, ištraukia, galima sakyti, iš to viso karantino burbulo, nes valstybė jie galvoja, kad Karbaus iš savo babkėm tam pensijas moka, žinai, mokesčių moka, kuriuos moka žmonės, kurie už tėvynę sąjungą. Ir, pavyzdžiui, tiems, kurie ten žmonės sako, ai, čia, blėd, šitie sėdė, atsisėdė, pizdėlina, eikit kažką normaliai, nuveikit ar padarykit. Iš mūsų mokesčių, kuriuos mes sumokam, pavyzdžiui, visų trijų sudėjus, aš galiu pasakyti, kad... Ne vieną kelią, nu čia. Seni, blėt, iš mūsų algos, iš mūsų mokesčių, kokie, seni, mes kiek sumokam mokesčių, čia kas kokie 30, blėt, didelių stambių ūkininkų nesumoka tiek mokesčių. Jis yra pusantro procento mokesčių moka. Taip. Paimas ten, blėt, 400-600 tūkstančių eurų moka pusantro procento. Įsivaizduoji. Ir čia kaip visą protą pensininkus išlaiko, močiutėms visokiams iš sodro iš mus, nes mes sąžiningai visus pinigus, blėt, moki atiduodi, nes nu, nori normaliai gyventi. Ir čia sėdi kažkokie te pats politikai, kurie nu, nemoka mokesčių pagal visas deklaracijas. Nu, nemoka. Ne visi, yra labai daug, kas sąžiningai moka, bet yra daug tokių iš didelių partijų, kurie vengia šitą daryti. Ir situacija yra negera. Aš per 2 minutės
8 kartų situaciją pasakė. Tokia situacija. Ir parcija. Blemba, tas vėdaras atvarė, pradėjo puliuoti, nežino, ant ko pasakyti. Konservatorius iki traštravo. Jo, nu ką, tu čia. Va dabar konservatoriai tokio gerą taktiką, apie nieko nešnekėjo. Ir va, leidžia, blėt, tiem valstiečiam putoti ant konservatų, ant narkotikų tų, blėt. Bet žinai kokie, aš dar girdžiu gaidelę iš Karbauskio. Ne, tai mes tai nebūsim tokie, kurie trukdo čia valdžią, kaip tie, kur trukdė. Ir žinai kokie čia yra, kad nu, gal jeigu pasiūlytų konservatoriai būt valdžioj, tai gal ir būtumėm. Žinai, man atrodo, kad čia toks yra, žinai. Ne, manau, blėt. Ne. Nu, jeigu nebūtų Karbauskio, man... Tai principų turi, blėt, Karbauskis, aš manau. Ta turi principų, bet tokių vaikiškų principų, žinai. Nevalgysiu šaltibaršį ir vis. Tas nepakvietė manis Džumandžį pažiūrėti, jo. Tai aš jau daugiau... Tikrai daugiau gyvenimo. Aš jo gimtainskai, man bus 18 po 12 metų, aš jo nekviesiu. Jo. Žinai, o kalbant apie gimtadienis... 16 metų gradžio laiko. Ne, aš noriu pasakyti, kad mūsų šitie rinkimai buvo tokia gera dovana. Jo, labai gera dovana. Kalbant apie dovanas, prizus, gimtadienius, mes turim savo draugą. Gerą dovaną. Daugkartinis mūsų draugas gyvenime atėjo šiandien ir į mūsų podcastą. Taip. Gera dovana artėja toks metas, kada reikės pradėti rinkti jau dovanas. Kaip sako, kalėdom reikia ruoštis rudenį, pradėti stebėti akcijas. Slidės stebk žiemą. Jo. Ir gera dovana yra ištisus metus. Tokia, kaip sakyt, dovanų idėjų kalvė, kuri dovanoja žmonėms ne materialius dalykus, bet emocijas. Ir prisiminimus. Dažniausiai. Ir prisiminimus. Ir bondinimą. Mes su Mantu, aš esu, mačiau tu su vaikais irgi bandėjai, aš esu kinu, ar su vaikais visais variniai, su trakais varinėti, aš esu važiavęs su Lamborghini, reikia sakyti, jo. Su Lambu. Tai motiejus man iki šiol atsimena, taip, ir sako visą laiką tėti, kada tu nusipirsi kažkokią mašiną panašią Lambo. Taip. Tai mes su gera dovana nepirksiu, niekada, baigtų. Iš kur čia pas mane? Neturiu nei iš ko. Bet įrys, kiek, blėt, Marijampolė išlaiko iš mokesčio. Ne, žinau, kas Marijampolė išlaiko. Jeva dar Marijampolė registruotų. Jevas tėvas. Ir tu yra nerealių visokių... Patys bandėm su Tonku Monster Truckais hujelio. Geras šiai buvo. Aš galiu pasakyti, kad aš esu geros dovanos šiaip toksai ambasadorius. Lyderis, kiek esu išbandęs. Tai esu važinėjęs Lamborghini Huracan. Tada esu skridęs oro balionu. Aš irgi su oro balionu skridau. Bet patarimas, skriskit virš trakų. Daug finių negu virš filių. Jo. Tada esu važinėjęs su vaikais savo, su bagiais. Per Sicilijos gimtainį irgi buvo dulkinas, fainas experiences labai. Barbės gimtainį negera dovana organizavo. Ne. Barbės tema. Parašiutas yra šuolis, ten tandemo, aš esu šokęs, tai vat patarimas kaip trakuose iššoko. Mano patarimas būtų parasparnis čia. Pramoginis skrydis parasparnis, tas kur nugarai variklis. Jo, kur dažniausiai žūsta, jo. Kur tiek procentų. Su parašiutu šuolis, jeigu šoksit, turėsit galimybę būtinai tą padarykit Klaipėdoj, nes kai šokia, matyti į vieną pusę jūrą, į kitą pusę sausumą, nerealus visiškai vaizdas yra. Ir kas yra įdomu, kad... Su parašiutu šoku Klaipėdoj. Su gyčiu. Su mano pusbrolė, su Laimon, aš irgi mum, kaip su Aiste, kaip draugystės proga padovanoja nemokamą šuolį, taipo, nes ten jo giminė. Išbandymas buvo. Norėjom išsiskirti po to. Gera dovana turi labai gerą dalyką, tai yra, jeigu nesat apsisprendę, ką reikia dovanuoti savo ten draugui, artimajam moteriai ir panašiai, tai jie turi dovanų rinkinius, tai yra romantiškas dovanų rinkinys, kuriame rasit įvairiausius spa, viešbučių, Vilniuje, Kaune, Pajūryje, Panevėžyje, visokių dviejų dienų pramogos. Nu, žodžiu, poilsi dviese, procedūras ir panašiai. Tada yra ekstrim, kurį dažniausiai bendradarbiai dovanoja vieni kitiems draugeliai. Tai yra įvairiausi pasivažinėjimai trakais, automobiliais, skridimai, šuoliai, plaukimai. Ir atitrūk, tai yra atitrūk poilsi nuo žemės, nuo rutinos. Kur tam dargos? Atitrūk. Įėjimas. Jo, tai pasiūlymai. Kur varai atitrūkti? Atitrūkti. Tai pasiūlymai... Relaksija, čia, man atrodo, romantinė.
ne? Dviese, o atitrūk labai kažkas panašaus. Jo. Ir dar noriu pasakyti, kad gera dovana, ką esu ėmęs, tai buvo įspūdingiausias dalykas per tėčio dieną, padovanojau tėčiui skrydį su balionu. Ir jam, kai pasakiau, jisai taip sureagavo santūriai, bet kai pasakiau, kad tėtė atvažiuos pas mus į kiemą oro balionas, na, aišku, čia privilegijuotai aš gavau šitą dalyką, kadangi turim labai daug vietos, kur gali oro balionai išsiskleisti, tai sodyboj, kai pradėjom skleisti oro balioną, suvažiavo šeima, visi tokie, žinai, tas oro balionas tėvo dienos, atvažiavo mano bočių, senelis, dar kiti du tėčiai. Šventė visą. Nu, tikrai buvo įspūdinga ir kai pakilom, žinai, iš savo kiemo, ten savo sodybos, tėtis viską mato iš paukščio skrydžio, niekada taip nematęs. Tai mačiau ir graudinosi, ir buvo labai geras experiences, nes nusileidom, gėrėm šampaniuką, buvo geras oras, matėm gyvūnus ir skridom link platelių virš Žemaitijos nacionalinio parko. Kaip tik vėjas buvo į tą pusę, ne? Jo, ir skrendam virš miško, ten ugnis, tas papurškė ir iš miškelio išbėga per, gyvūnai. Per su šito krepšiu lietat metu? Lietam. Ja, va, geras. Va, čia, tai, aš pirmą kartą virš Vilniaus skridau, nu, tai toks pakyliu ir, žinai, tie pilki stogai, nu, taip pat, nu, okei, zaibys, nusileidom ten riešiai kažkur. Ir tada praėjo keli metai, saistis sugalvojom skristi, sen trakose pakilom ir jie visada pagal vėją atsimatuoja, kad vėjas pūsti trakų pilį. Yeah. Apvažiuoja ežerą iš tos pusės, ten visiškai šabakštinė kažkiem, nes vėjas ne iš tos pusės, kaip buvo, kaip paprastai. Tai pakilom, aišku, senis skridom, realiai krepšys palėtė vandenį. Ta prasme, aš jau buvau išsigandęs, bet ten ant tie geras tas jūreivis buvo, kad jisai... Kur jau jūreivis, jau net ne oreivis, jeigu jūreivis. Oreivis. Tai palė, tada pakylom ir visi ten majuoja iš vandens dviračių, žinai, diena super graži. Paskridom ten ir susipykot. Ir, aš bijau daryti kažką. Skrendam per eglių viršūnės ir suranka lėti, tiesiog eglių viršūnės, žinai, sako, nebijokit, čia tikrai nėra pavojaus, nes mes esam dabar lengvesni už orą. Čia nėra kaip lėktuvas, kad kliudai ir brrr, žinai, mes galim iškliesti, svarbu į namą nesitrenkti, žinai, ko. Jo, jo. Tai ir skrendam, sakau, ble, ir ant tų žodžių, sakau, blema, dabar norėčiau va, kokį gyvūną Majestic pamatyti ir sen briedis, didžiausias briedis. Matau tarp medžių. Tuk, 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 tuk. Didžiausias vyras. Didžiausias briedis. O aš įsivaizduoju, kad nesu skridęs oro balionu. Oi, labai rekomenduoju. Ne, aš labai kažkodėl tai bijau, bet dabar, kai jūs pasakot, kažkaip palengvėjo. Man, blėt, buvo sunku skristi oro balionu, nes tas krepšys nėra labai aukštas. Jo, jo kaip rukai, kaip 42 aukštą rukai. Jo. Va čia, žinai, tak. Įsivaizduoju, man. Aš visą laiką, taip. Nu, va, šitoje vietoje. Galėtų kažkas pastumti, atrodo, ar galėtum persisverti. Nu, jo, labai, jo, labai lengvai. Visai, va, tarp, ir, bet ten būna jų dydžių, ten būna tarp, tarkim, atitverti žmonės, nuo kitų gali būti, gali nebūti. Tai pradžiai, kai pirmą kartą skridau, nebuvo to atitvaru, vienas didelis krepšys buvo. Ir taip įsikybė visi, žinai, pirmas 15 minučių visi įsikybė, ne. Dekvepuoja. Tokie tik tai pasisukinai, tipo. Ir tada, nu, galite apsikeis, pažiūrėti kitą pusę, ne, aš nieko ja. Pro man irgi nieks nesikeis, aš, žinai, skabė. Be blėdį yra, tas spaudžia prie žemės ir tu jisai juda, supranti, jisai yra kažkur kablių ant rosų pakabintas ir tu, kai esi ten 300-400 metrų aukštį, nėra jokinga šitas siubavimas. Jeigu dar koks nors ekstremalesnis jūreivis, tai dar taigi žiūrėkit, šaik, blėt, pradėjo bytas. Blėt, kai liftė va šiaip kas nors daro, nors pisti galvo, blėt. Tai ką, bijai? Blėt. Tokie mano Jėvos gimtanis artėjo už porą savaičių, tai kažką reikia padovanot, gal skrydį oro balionų, blėt, gerai išsisukčiau toksai. Mane tai žiauriai užpisa tie žmonės, kurie mato, kad kitiems yra kažkas baisu ir specialiai daro. Žie, žinai, kas būdavo baisiausiai? Aš gal esu šitą sakęs, kai draugelis atvarydavo laiptiniai ir pas mus buvo ne siauras tarpas, o didelis tarpas. Ir persivertinėdavo ten už kojų užsikabinęs laikys iš penkto aukšto balkono persisvėręs. Ir sakai, kad baisu tavo pohui. Davai, žiūrėk. Davai, jo. Čia kaip blėva rankus dabar suprakaitavo. Man tikrųjų vėliausia
labiausiai nemėgstu, kai akį liečia su pirštu. Žmogu. Judina. Nu išvalyk man, blaks. Seniau, man... tai va, bičias yra persivertęs, aš pasakau šitą istoriją ir negalėjo atgal atsiverst. ir net galėjo atgal atsiverst, seniai. Ir rėkė, verkė, blėt, laiko jį rankom. Na, nes presas berniukas. Persivertęs ir jį laiko rankom, blėt, žinai, kad jisai paimtų iš balkono tam tokį šūdą. O jam tiesiog rokio atsilinkimą. O jam reikia atsilinkimą. Jis negali, ir jis negali, blėt. O ten laiko tik dviem rankom ir nu nepaduosi rankos, blėt. Ir jisai rėkė, verkė, padėkit, nako, būtės apačioje rėkė, paleisk vaikelį, blėt. Sako, nelaikyk jo. Nu, tipo, žinai, galvo, gal čia, nu, tipo, bando kankinti. Na. Žinai, pizda. Ir paskutina, tai žmonės pakelia jį, blėt, o vaikas verkės į viršų, atšarus, žinai, išverktas tokios. Blėma, man vandenį, pažiūrėkai, valti, plauki per ežerą, irgi atsistoja valti, pradeda, blėt, man banduoja ir pats baisiausias dalykas. Ir žinis rodo, kur gly aktorių. Aš pažiūrėjau podcastą, kur Gelminė pasakoja, kad pas būrėje manęs laukia skendimas, na, plaukimas dabar viskas. Ne, atleidėta. Nekada. Man taip baisu yra vanduo ir jūra iš tikrųjų man, šiaip. Kas, man pats kojaviausia mirtis, kai su lėktuvu turi nusileisti vidurį Atlantą. Eikti, na. Ir degi, ja. Ir skesti, ir sprogsti viskas. Nusileidi ir lėktuvas vis tiek, žinai, neplautina. Jisai ten per kelias dešimt, 20 minučių, jis, geriausia atveju, jeigu jis neperluš, ja. Jisai paskes, nes jisai vis tiek vandenį praleidė. Tai sen tas 20 minučių turi ir artimiausia pagalba už valandos. Na, dėl, pagalba. Ir atsisek. Pagalba, da. Ja, tai dabar man čia yra blogai. Aš žiūrėjau, kaip tik šiandien, kad Lenkijai padarė giliausią baseiną. Matėt? Su giliausias pasaulio baseinas kažkaip ten atidarytas Lenkijai. Ir vat, 300 metrų. Neskaičiau aš ten iki smulkmenų, bet nardymams tipo, mokymam, tenai kažkaip tai gilavandeniam paieškom ir panašiai, nes ten valtis kažką padaryti ir panašiai. Blema krūtai tie Lenkiai. Aš kaip pasižiūriu būna, kur video klipus filmuoja tuose... baseinuose dideliuose. Senė Beyoncé'ės klipą Running, ja. Kur bičiukas ja. Su džinsais ir Maikė per dugną ten hujarina, o pana apversta kamera ir nuo paviršiaus atrodo atsispiria nuo ja. Vandens nu, va, ten tai yra. Vas. Aš dabar žiūrėjau YouTube, man išnešė, išmetė bičas, kuris nardo realiai po jūrą. Nebeatsimenu, kaip vadinosi video pavadinimas, bet lietuviškai kažkas būtų aplink pasaulį, pranėriau aplink pasaulį. Geras. Tai buvo per skirtingas jūras? Jo, per skirtingas jūras, skirtingi ten 12 minučių, man atrodo, vidosas ir atrodo taip, kad jisai, žinai, sumontuota, kad jisai varo. Bet tas nardytojas, kur būna, kur tik tai... pritraukia ir ten nereikia ten 5-6 metrų gylį. Čiausiai atrodo, kur būna uolose prie jūros tokias būna skylės susidarysas, tipo, kaip šulinys, bet natūralu šulinys. Ir krenkut tik tai vieną pusę gali. Jo, ir nėra išlindimo kitur, taip, blip. Jo. Ir panerė, ir ten augmeni, nu, ta vandens augmeni, ir žuvų yra. Oro trūksta, viskas iš karto. Ble. Kur būna, kai jūs žiūrit filmus, senė, kuris žiūrit filmus, kuriuose, blemas, skęsta arba kažką daro po vandeniu ir tu kartu nekvepuoji. Tau nebūna taip? Aha. Aš visada, jo, aš pasižiūriu, ar aš laikyti kiek laiko. Jo. Kur laivas apsiverčia, tu turi, taip, nuplaukti kitą oro burbulą. Įkvipia. O tai ko, Tomas Krūzas senį moka, blėt, 6 minutės po vandeniu išbūti. Matėt, kad jis ten treniravosi? Nesat matę, kur jisai savo stanus visus gidaro, jisai pat, kaip žinai, ten kur pakilimai lėktuvų. Jis, blėt, senį su lėktuvų skraido, naikintuvų. Pats. Pats moka pilotą. Tai Mission Impossible, man atrodo, filmavo. Kažkelintą. Ai, ne! Kažkoks buvo filmas. Senas, tipo? Ne, kuris laikosi už lėktuvų. Ne. Dabar nauja tai filmavo filmą, filmuoja filmą. Nėra kaip Tomo Krūzo ar Bondo? Galvos. Ne, karštas galvos buvo parodija. Filmo Rock. Su Val Kilmeriu vaidinoje dviese. Jo. Nu, apie lėktuvą. Top Gun. Jo, Top Gunas. Top Gun. Man atrodo, Top Gun antrą dalį filmuoja ir Tomas Krūzas pats pilotuoja naikintuvą. Na, tu, na. O tu žinai, kad Tomas Krūzas bus pirmas aktorius, kuris vaidins atviram kosmose?
Jo, jo, žinau, bus žinau. Scena, jo. Kuris jau open space. Ir išeis? Išeis. Man atrodo, jo. Realiam kosmose. Ja. Ne, bet jisai ISS, International Space Station, ja. Bus, nežinau, ar Space Walk'ą darys, a. nežinau, bet bus toj pačioj kosmose. Ir jį krūtai. Nes jo, ir ten rodo, kaip jisai po vandeniu treniruojasi, nes ten kažko buvo, kuris, aš neatsimenu tiksliai filmo, bet Mission Impossible, bet kuris, kai jis ten turi atidaryti, žinai, ten viskius liukus, ar matau, ten sukasi kažkaip tai, kažkaip, nu, žodžiu, esmė tokia, kad rodo, kaip jis treniruojasi ir jisai yra ant atsijungimo ribos. Su jo kartu yra narai ir jisai kelis kartus buvo išbandęs ant tiek sulaikyti orą, kad tu tiesiog pamiršti, kad tu turi įkvėpti ir virš 6:5 ar 6:30 pradeda tik tai nu, išsijungia. David Blaine. Kaip tiek, ir seniai jį ištraukia ir jisai... Žinai, kaip būna, visko išgaščio tu grįžti atgal į sąmonę. Bet jam šiaip galvą ir susisukti. Nu, jisai tam sektai priklauso. Jo. Nu, jisai savo amatą pasišovis. Mažas toks Napoleonas, žinai, kaip būna, kur iš psichas tam tikroje sferoje. Jau turi tiek babkį, jau tada į darbą pasišventi, jau tada jau nebe pinigai svarbiausia. Šiaip yra zaibista laisvė turėti, kai turi jau vis pinigų gyvenimui likusiam ir vaikam, ir tada jau gali daryti tai, kas tau patinka, ir vat, jam zaibys yra savo kūną priartinti. Nueit tokią mylę, kur nei vienas aktoris nėra nuėjęs, žinai, taipo. Nu va, gal Bale'as, Christian Bale ten svorio numeta. Saks, plėt, svorio numeta. Oho, svorio, nako, ne. Ką darai? Nevalgi tiesiog, ne, aš buvau du kartus klinikinį mirtį, blėt. Per paskutinį mėnesį. Aš nepaėdęs mėnesį jau nervai susisuko aikštelį, normaliai dirbt nebegali, ten žmonės aprekinėjai. Man tik tai vienintelis, aš nesuprantu to, kai jisai šoka Burj Khalifoj toj, taip, kur buvo Mission Impossible, kur jisai bėgioja per aukščiausią pasaulio pastatą, ja. Viskas, va tai va tiesiog buvo, tu esi the best, man taip va, aš pagalvojau apie jį. Žiūrėkit, Bernai, aš labai noriu eiti prie top 3, nes aš labai daug įdėjau minčių. O top 3 pristato? Man tas Katleris sakė jau pradžioj podcast'o, kad nori valgyti, todėl aš pasirūpinau. Jo? Gerai, mes turime dar vieną visiškai naują remėją. Niekada, bet galime užduoti, kad bus ilgalaikis partneris. Ilgalaikis partneris, jo. Ilgalaikis partneris, kuris šiandieną nusprendė, kad reikia pasiūlyti. Anglių. Taip. Gal kybina? Pakybint. Ne, ačiū, pavalgęs. Lemba kybina, tai labai norėčiau. Čia yra geriausi pasaulio kybinai, kokius aš esu valgęs gyvenime, nes jie yra pikantiški. Su mėsa čia? Ne, kaip gaila. Kas kaip? Atvešiu kitą kartą pikantiškų hebra. Kybinas kaip kybinas, bet tokiu kokiu atvešiu nest valgėm. Ta prasme. Selė bėga. Ten pikantiškas, jis yra, nežinau kodėl, bet man skaniausia. Toks, žinai, kaip būna daržovių, tipo, daržovių, kaip čia, troškinys. Troškinys. Daržovių troškinys, kybine. Ir biškiai aštrus. Nu, top visiškai. Tai indiškas kybinas. Wow. Tai mes gavom krocanų iš Lidl. Aš su viena pusė tik tai kramtau, man penktainį protinį dantį. Man irgi šarauti sirgi vieną pusę. Nu, taigi... Bles, ne, kaip jėkinga, čia intarpas Lidl reklamą, kaip jėkinga, kai tipo, tev švietė su švininė lemenė dantis. Ne. Man, aš ateinu, rengen aparatas, žiūrėk, čia, žinok, čia tiek radiacijos, kiek va, su lėktuvu skristum. Ir tik uždėjot švininę tokią, kur kulkas sulaikytų lemenę ir, nu... Automato. Jo, ir 3, 2, 3. Ai, jau, nufotkino jau? Ai, gerai, fū. Atrodo, žinai, kur atominę bombą paleidė. Tik paspakė ir tu... į kitą kabinetą. Neišėk. Vaikšta tas... Ir kur jauti man teltos, į praeitį senį, kur nukelia. Tai va, Lidlai. Ką turim iš kepinių rolų? Tai iš kepinių trumpai papasakosiu jums, be jokios abejonės, kurasasanai, kurasankės ir spurgos mano vaikai visą laiką valgo. Čia įdėto šokoladinės. Tai trumpai, tik tai pristatant Lidlą, kad Lidlas visą laiką turi labai šviežią liniją apskritai va šitų, pavyzdžiui, kepinių, kalbant apie juos šiandien atskirai. Todėl, kad aš visą laiką tvarau pirkti precelį, niekada neperku daug, perku vieną ar
arba du, nes tik valgau aš. Selė bėga, aš to. Ir esmė yra tokia, kad, pavyzdžiui, kitą dieną jisai iš karto jau būna, nu, sausas sukietėjęs. Tai reikia būtinai tik tai tą pačią dieną valgyti. Tai, o kaip puikus įrodymas yra to, jie visą laiką būna švieži ir netgi pašildyti. Apie precerius, trumpa. Davai. Anekdotą. Ne, anekdotą. Anekdotą, blėt, pradžioj laidos pripasakojom. Nu, nu, pasakom. Žiūrėjau, kai buvau Frankfurte, dipo, šitam turgui, nuo 10 ryto kalam sidrą ir precerius valgom. Blėt, ir nesinori iš turgaus išeiti, nori miestą apžiūrėti, bet stovim, valgom geriam ir pasakoja precerių pardavėjas. Do you know why is, kaip jam vokiško su akcentu? Mm-hmm. Why the pretzel is this kind of, tipo, va taip paskurėstas, žinai? Šiaip. Šiaip, jo. Tipo, jis nėra tokia, kad savo duonkepiui kažkada karalius sagė. Man atsibodo. Klasika. Per karalį viską, blėt, sugalvoja. Šanėt vynas. Tipo, turi sugalvoti naują... Jau, koks karalius? Patikrinam, koks karalius? Vokietijos. Wilhelmas. Kaiseris. Padaryk, kad per mano kepinėlį praeitų trys saulės spinduliai. Nu taip vat, pridėjus. Mm-hmm. Nu, labai ten, tipo... atrodo sukurtų istoriją. Jo, žinai, nu, labai... bet gražiai. Ir jisai galvoja su tą bandelę ir niekaip negali sugalvoti, kol vieną kartą įėjo. A, ir jis sakė, jeigu nesugalvosi, galvą nukirsiu. Mm-hmm. Ir žmona įėjo. Nei, visada. Na. Va, žiūrėk, bada. Galiu pabaigti istoriją. Visada būna to istorijai grasinimas, kad mirsi. Ir tada visiškai netyčia atrasta. Taip, kur galvoja ir pis netyčia. Opa, bet čia žinai, kas šio laikinis pavyzdys geras, kad geriausias deadline'as, ne kaip ten, geriausias yra kūrybininkas deadline'as. Seniai, deadline'as yra nukirsiu tau galvą. Kūryba iš karto atsiranda. Ir jisai sėdi, galvoja ir eina žmona jo į kambarį. Sako, taip rankas susidėjo. Nu, tai ar sugalvoji, ką nors? Ir papai. Ir jisai, ne, va, rankos taip sako. Va, va, mažiem, mažiem. Ir papai iššoka. Ja, va. Ir tada papai iššoka. Ja. Na, tai va, tokia istorija. Sako, žinai, ką aš tunkę padarysiu. Ja. Va. Ir, kad ta, ir prezika nutraukė, ir tada žiūri, tempiasi, padarysiu, blėt, iš virtos tešlos. O žinot, iš kur atsirado kruasano forma? Nu, susiviniojo, blėt, čigonas žuvo žmoną į kilimą. Atvažiavo į svečius Turkijos sultonas irgi į Europą, Prancūzijoje, į Paryžių. Bet su tikra istorija. Jo, tikra istorija. Atvažiavo ir galvoja, kaip čia svečiui įsiteikti. Ir kepėjas, pažiūrėjęs į vėliavą, sukūrė mėnulio formos kepinėlį, sviestinį pyragėlį. Ir jisai patiko taip svečiui ir ne tik svečiui tam Turkijos sultonui, kad po visą Prancūziją išplito ir dabar krosaną gyvenant Prancūzijoje pradėti be krosano dieną, tai tas pats kaip Vokietijoje be precelio. Dabar žinot, kaip čipsai atsirado. Na. Karočia. Buvo šefas Prancūzijai ir atėjo pasi maisto kritikas. Ir jisai bulvės, iškepė bulvės ir sako, per didelės bulvės. Nu, tipo, nepatogu. Ai, to kurva, per didelės. Gerai, nachu, dabar padarysiu pačius smulkiausias bulvės, koks esi valgyt. Su peiliu, supjaustė kuo smulkiau, sumetė aliejų, atnešė ir tas pizda, sako, geriausias dalykas pasaulyje. Susinervino. Ir fun fact, abu tai šitus faktus, nes... Kaip aš atsiradau? Iš Gustavą įsiklopėjau. Iš tos mačios serijos? Ne, iš skirtingų serijų. O žinot, kaip atsirado spurga? Toliau tęsia. Gyveno vieną kartą... Išvažiavo. Pala, galvoju. Aš žinau. Išvažiavo. Dabar kūrėm istoriją, pasakinį. Pasakinį. Ne, pala. Spurga, ne? Spurga. Bičas, tipo, turėjo mergą, su kuria labai gerai pizdavosi. Jo. Bet jinai, ir visą laik prieš važiuodama, jinai jam, tipo, nuždročindavo už porą dienų į priekį. Jo. Ir jinai pamiršo vieną kartą ir bičas galvoja, ką daryti. Jau aną savaitę dariaus flashlightą iš krūtinėlės ir celofano. Zenčia taip Kievo kotletus atsirado. Tik tai
seniai. Tik būdavo, nes kai dabar tai vaikučiai sviesto inkliuzas, o tada... Krimpajus buvo. Krimpa iš to, kad tu papasakai vištieno celofanų su rydaru su Čekijovo kotlė. Jo, grinai sen. Susukasi. Su papildomai Baltimo, blėt. Geras sen. Nu, kaip ten buvo? Ne, tai pasidarė iš tešlos ambybė apsiviniuoja. Ir labai karštą dieną buvo. Ir tą tešlą iškepė. Tai žodžiu, baigiant apie Lidlą, draugai mano, užėkit pasičekinti. Visų kepinių kainos nėra didelės, bet tai nereiškia, kad kokybė nėra aukšta. Vyrukai ragauja ir iš to, kaip jie valgo, manau, galite puikiai suprasti, kad yra aukščiausios kokybės santykis su puikia nuostabia kaina. Tai, kad užsukit paragauti. Aš asmeniškai pasakysiu iš savo pusės. Su Lidlu dar dirbu ir private. Jie pas mus atėjo, kai aš kažkada užsiminiau apie precelius. Sako, o, geras, atvarom ir podcastą. Ir... apsipirkinėdamas ten, nu, manau, protingi žmonės žino, nes sutinku, pavyzdžiui, savo tokių draugų kaip Igno AV, kuris galėtų savo leisti bet kur apsipirkinėti, bet einu tenai, sakau, iš yra top parduotuvė, sumažėjo čekio sumelė, jeigu perku grubiai kažkur tai tokius tipo premium produktus, ten lašišą, dar kažką, ant 30%, jeigu perki standartinius visus produktus, 5% mažiau susimokė. Aš tik noriu pasakyti, kad šitas purgas su karamelė viduje. Belenkos? Sen. Bomba? Nu, belenkok. Davai. Belenkokie. Lenk, gerai, būtinai prasim, kad išsidalinsim precelių namo. Išsidalinsim visas bandelės, viską reikia uždaryti. O, sidrelė jo. Seniai, to sidro aš paėmiau 4 dėžės namo. Kaip gerai eina. Jo, ir labai faina, kad nuo jo nesibumbulis, žinai, nepaliek. Jo, ir žinai ką, ryte nebūna jokio, tipo, jokio. Jo. Nu, nes, nu, čia ne. Gerai. Ne dėl prigerimo geriau, dėl skanumo. 3 šiandien. Yra ar trumpesnė versija paskui? Trumpesnė. Geriausi. Sakyk, ilgiausia versija. Gerai. Palauk, taisyklės normaliai išsiaiškinam pradžią. Kas tie top 3 yra? Mes 3 esam, kaip? Iškart, na, noriu. Tai mes top 3 esam. Kas turėjo sugalvoti? Kas jūs turėjo sugalvoti? Tu turėjai sugalvoti. Tavo top 3. Tau? Sau, blėt. Kiekvienas sau. Nakui man reikia. Man nakui nereikia iš visų top 3, blėt. Dėl manęs galima politikai pats sudaryti. Gerai, tai šios dienos top 3 geriausi Lietuvos vyrai lovai. Mūsų nuomonė. Mūsų nuomonė. Ne kas daugiausiai išpiso, bet kas geriausiai pisas. Aš kaip taip jau sakysiu, pislių pislys. Jo. Bet čia, blėt, kita prasmė, pislių pislys tas, kur daugiausiai išpisas. Valkata toksai. Jo, pislių būt ne zaibys, bet būt, vat, blėt, gerų lovų yra zaibys. Gerai. Tai va šitai. Aš galiu pasakyti, kaip prašiausi šitam. Užsidėjau Kendricko Lamarą Poetic Justice ant repeat'o Poetic Justice ir be triusikų sėdėjau ant lovos blėt, su kojom ir galvojau, kaip kiekvienas lietuvis pisas. Nu, iš tų žinom. Nuo savęs atsipirdėjau. Blėt, kokia gera spurga, jop. Ankibinus, žiūrį, geras. Ir nuo to atsispirdam. Įsivaizdau kiekvieno vyro seksą ir lietuvę ir galvojau. Ir įvertinau pagal dakoje dalykų, net kaip D&D charakterį pasidariau. Kūno conditionas, miklumas, dexterity. Blėt, pas mane labai svarbus buvo altruizmas. Procentinis bybė pasukimas į kairę. Jo. Nes žinai, kas yra labai svarbu, kad geram seksą, kad vyras altruistas būtų, kad stengtis dėl monio. Nes aš daug vyrų atmečiau, kur atrodo, kad gerai pisas, bet tiesiog galvoju dėl savus labiau, kad jiems zaibiau. Jo, bet, žinai, pradėkime nuo Vaido Baumilos. Jum, liet, Vaidas Baumilo, jeigu žinai, kaip jis pisas, jis pasiguldo mergą ir drošinį savo. Kas nėra blogai? Ne, esat girdėję, kaip DiCaprio seksą daro. Taip, jam ir papisimus kaip padročinimus. Tiesiog reikia. Žinai, nu va, tu žiūrėjo nors. Tai jisai pasiguldo modelį ant jos pilvo, ant lovos krašto. Jinai ant pilvo guli, kojas nukabintas ir jisai stovi iš nugaros, klauso Amazonos ausiniam, kaip plaukikus prieš plaukimą, žinai. Ir pisa per užpakalį, jokių face kontaktų, jokių kalbų nieko. Atpisa, einam toliau, nu, tipo, bazarį, valgant kažką. Valgit, jo. Tai viena iš jo tų angelų, ne angelų, šitų, blėt, Victoria's Secret, ten tų... Pasakoja. Victoria's Siegel. Victoria's Siegel Secret. Nu, tai pradėjom vieną kartą nuo manęs, man atrodo, vieną kartą. Taip, Stonkidze.
Aš, Rolka, Rolka, aš Stankydas, Stankydas, Rolka. Blet, aš tai iš tikrųjų nedaug pasigalvojau. Žiūrėk, 1, 2, 3, 1, 2, 3, viskas, 1, 2, 3. Aš turi būt antras, tu turi būt pirmas. Gerai, trečias. Tada gerai, nu ir vėl jisai, vėl pirmas. Nu gerai, gerai, pizdu, davai. Gerai, tai aš pagalvojau iš karto tikriausiai sportininką. Nes sportininkai vis tiek yra ištvermė, testosterono kiekis. Ble, seniai, jeigu pasakysi mano nachui, aš žinau. Ne, nepasakysiu tavo 100%, gerai. Nei vieno iš jų. Jo bus tikrai sportininkas žemaitis tada. Nu? Ne. Aš, žinai, ką pasirinkau, galvoju, pistis yra ne tik tai atlikti mechaninį judesį, bet pisimasis geras yra nuo priklausomos nuo daugelio aplinkybių. Aš labai atsiprašau, mes pradedam nuo trečios vietos dabar. Nebūtinai. Nesvarbu, ne, tik tiesiog trys žmonės išėjo. Ble, aš taip buvau sureitinga. Nu, tai reik... tai gerai, tai reitinguo. Gerai, ja. Okay. Aš tai sakau tiesiog trys. Mhm. Aš pirmiausia dadu tą, kurį didžiausia sėkmė, kad jūs paims. Mhm. Gerai. Kad gerai. Nereiktų atiduoti. Jo. Aš iš vis tiesiog. Gerai. Tai noriu apginti dabar savo mintį ir poziciją, tai kad seksas yra geras, taip, mechaniškai, tai daug kas priklauso nuo kūno, nuo ištvermės, nuo ten penio tikriausiai, bet labai daug kas priklauso ir nuo skirtingo aplinkybių. Ir aš manau, kad tas žmogus galėtų labai turėti gerą seksą galėtų padaryti visoms moterims ir savo tą patį gerą pasidaryti, turėtų būti sportininkas ir turėtų būti sportininkas, kuris sportuoja ne vieną šaką, o kuris yra daugumai vietų. Penkiakovininkas. Penkiakovininkas. Ne, pasaulio čempionas Justinas Kinderis. Jis ir jo atmoka jisai. Jo atmoka fektuoti sportą. Elegancijos yra jo, žmogus, bet laikysena. Ir aš Justiną Kinderį pamačiau praeitą savaitę, važiuodamas iš sporto klubo, jis ėjo su kažkuo ir pamačiau, ir mes jau buvom tą mintį pasimetę. Aš galvoju, tu esi number one, mano. Na, žinai, suvedžiau penkiakovę. Ir žinai, jisai, man tada, yra iš tų, nes ten penkiakovė, kai vyksta, jinai vyksta daug dienų, žinai, išėlės. Tai, nes, pavyzdžiui, aš jeigu paperforminu visus, aš tu išjungtas jau esu keliom dienom. Per dvi dienas. Senis, jisai čia ir jo, jisai ką jis daro? Yra pirmi fechtavimai, šaudimas, plaukimas, man atro, antrą dieną yra... Jojimas. Bėgimas. Bėgimas paskutinis. Ir tada, nors dabar bėgimo gal sungės šaudin. Jojimas? Jojimas yra pirmą dieną. Ai. Jo, nes tai moterim labai nepavyko. Asadauskaitė? Jo, jo, nuo jojimo priklauso viskas. Nes kokio jo. Pirma. Nu, čia biški pieva. Jo. Bet kai tu pasaki, kad rinkės sportininką, aš gal labiau negalėčiau sutikti. Nes, blėt, kokį galvoju, kašorą pasipaimsi, blėt, o kašorai tai tokie, kur žinai. Atsargiai, blėt, o aš galvoju, kad kašiorai tai šis, man tada, kad seniai, kašioras iš viso guli. Blėt, man tada, kad kašiorai visi kažkodėl guli. Pavyzdžiui, aš nei vieno kašioro neįsivizduoju ant mergos. Taip. Nes keliai parė. Man... Pasinai. Karavatė, tam kemperis. Jo. Nu, ateik, kad mane. Čia su pavyzdžiais jau. Nu, super. Geras bibys. Tai, žinai, ir dar kur šneka per, o, gerai pisuosi, žinai, kur, ja. Ne, tai reikia girti, tai ir girs. Gerai pisuosi, ką. Aš esu iki nuo baudų į kažką, tam šoto daleitės esu. Tavo papai, kai kažius gamuliai. Pateli, gamuliai. Pisasi kažior, jeigu nori už mane, nebalsuok. A tu žinoji, kad nesi man pirma. Žinoji. Aš tik babkį tavo noriu, kad tu čia kur apisi protamą. Ir negali fotkinti ir niekam sakyti, kad mes pisome. Ir sperma man atgal delno įspjaukta savo mano pieno žvaigždės. Tu pieno žvaigždės, aloši, na. Apie kokias babkės eina kalba, blėt. Jo, tai man atrodo, kad kažkoras... Visinas Kinderis, penkiakovininkas, pasaulio čempionas. Pritariu. Cool atlikti. Pritariu. Šiaip toksai vyrukis bitruos iš ten vieną. Kaip pat vienam reikinės. Kinder surprise. Kinder surprise. Gali. Žmogų, kaip pamatai, klausyk. Jėdas sarkliukas, kaip mes vadinam mūsų verslį tą žmonį, kuri, blėt, negalvotum, kad gerai pisas, bet, blėt, jaučiu gerai. O kai radaras, kai būna, tu supranti ir užuodi, kai yra, pavyzdžiui, nu, tam tikros seksualinės orientacijos žmogus, ką radaras seksualinis sako, pavyzdžiui, kai žiūri kinderį, jauti iš jo tą seksualinį energiją? Ne, jauti tokį bičiuką, kur ruošiasi olimpiadą.
kadai mokyklos salėje matosi iš jo, žinai, iš to. Jei Kinderis atrodo toks bičius, kur treniruoja savo, kad nebūtų iš ankstinėse ejakuliacijos. Ištvirmė. Kur drožiu iki galo. Jis atletas, turi tą mentalį pasiruošti, protiškai. Nepasiduoda. Jo, bet aš kiek dabar čia... Nieko. Aš kiek kartą esu šitą bandęs, tai buvo... Aš galvoju taip, nachu man tas treniruotis. Bet yra kuriuos galit užspaust. Ai, va tai va. Užsispaudžiam. Žinai, kai bandytum degalinį benzino tą pompą už sunykščių užspaudžiam. Taškas. Sidra bonkė pradarai ir purškė ir šampės bonkės ir taškas. Ir tada dar labiau purškė. Gerai, kinderiukas geras. Gerai, aš pradėsiu savo top 3. Šiaip susirašiau 9. Bet žiūrėsiu, kaip čia seks. Gerai, mano nuomonė, geriausią seksą daro visgi muzikantai. Ir matysit mano... Rock'n'rollistai? Nebūtinai, tie tokie, vat, kur ir šo. Kur šo. Cause my heart! Sen. Bet nepradėjęs nieko daryti, jau putė šlapė. Jau, ble. Vietai kunilinkus. Pas man ir top 9 tikrai. Nestaigmen, bet dar nežinau, ar top 3 bus. Pirma, dedu Prusaitį. Saul Prusaitį. Dabar argumentai. Dėl ko? Gerai pisas. Seksas turi būti fun. Aš būtų kaip jis pisas. Gerai. Tau gerai. Seksas turi būti fun, būtinai. Prusaitis yra vienas labiausiai fun žmonių Lietuvoje. Ta prasme, jisai gerai. Man jo sąmojus turėjau neseni filmavimą, galvok. Aš prie jo komikų negaliu vadinti. An kiek jisai buvo jėkingesnis. Jisai tą turi. Jisai gal rifinti ir negalėtų, žinai, kur tipo, vat sėdėti ir 5 minutės ten vieną temą šnekėti. Bet pasitas, kaip pas Henry Match, žinai. Jo. Atsako vienu sakiniu, nei pridės, nei atims. Viskas. Einam toliau, žinai. Aš netgi matau, dažnai jisai prezikus naudoja tokius salotinį, žinai, rožį. Su drugeliais. Kažkokius tokius, žinai, tipo, linksmus. Ir jo, ir su juo niekad seksą nebūtų nejauku. Nes jisai visa, žinai, kur jeigu ištrauki bybį iš bobas ir kiši ir tas... Žinai, tas poras susikūrė. Fainas, man tai zaibėčiau. Jisai kaip nors paverstų į jakingą kažkokį nebūtų, kur ir, blėt, mergai nejau, žinai, tas perdimas. Aš įsivaizduoju, kad jisai, o geras, kaip švirkštas. O, blėt, tu čia šaltibaržių užvalgi. Ja. Turi... Ne, sakė, ko čia prunkštau? Jaučiu tikrai ir išradingus šitoj srity. Tikrai neapsipisu dviem pozom, kaip dauguma, žinai. Minimum 6 yra. Per vieną aktą 6 pozas yra pakeičiama. Ir nieks neturi didesnių bibių kaip aukšti liekni bičiai, blėt. Mano nuom. Ta prasme, pažiūrėk, blėt, rokelis, tai ne aukštis, blėt, sveri 7 kilų, bet bibys 10% kūno svaras. Atspėkit, kodėl 7 kilų sveria, seniai. Pem 6, pem 9, seniai. Tie, kur du aukštis kaip kaminus, durnus kaip avinus, bibys ilgiausias kaip pas Staliną, blėt. Baigėsi taip. Nes tokį yra taksai liraštuk. A ne? Bibys ilgis kaip pas Staliną? Na, okay. Problemų, nežinau. Tai šitų trijų argumentų, manau, užtenka. Ritmą jaučia žmogus. Gali net... Nori, žiūrėk, prieš seksą uždėjus savo dainą, kurtą savo. Dar niekur Lietuvoje nėra pademonstruotų šitą dainą. Tu išėjai, pamatėjai 30. Jeigu nori šokti. Reikia šokti. Kaip jis hype, koks hyper, jokio, tarkim, grįžta namo. Ei tu, meilė tu. Boba nenori seksą, per 2 sekundes gali užhypinti Boba. Tikrai, bet kokia, jeigu reiktų. Tai va, tokia. Rinkimus, geras. O galvojau, kad patiks šitą. Nu, Rolai. Aš galvojau irgi apie sportininką, dėl to, kad atsižvelgiant apskritai visą statistiką, sportininkai yra belenkaip ištvermingi. Bet, seniai, ištverminga sporte nereiškia, kad...
BBC gerai. Kad BBC ištvermingas. Jeigu, blėt, aš dabar einu, va, tarkim, 3 mėnesį sportą, pas mane kaip nuo 12 sekundės dilgčiot pradėt, taip dilgčiot pradėt. Tai čia ne ta ištvermė, yra BB ištvermė. Ne, seniai, yra kūno ištvermė. Žiūrėk, kur tu, jisai gali, kai būna, kraujotaka yra gera labai, yeah. dėl to reiškia, jisai gali greitai, kaip čia pasakyti, vėl užsilaudinti. Yeah. Antrą rozą. Antrą rozą varyti, žinai, antrą rozą daug visą laiką lengviau, išvystyti gerai plaučiai. Žodžiu, kur aš lenkiu, Danas Rapšys seniai. Aš manau, 100% kad Danas yra pisulūnų maksimum tobulybų. Jo, aš patinu, po plaukimo visą laik noriu vakarės. Įsivaizduok. Ar ta chlorkė primena tau kažkokį... Ar nu, atrodo, numirt nori. Ar nėra jums taip, pavyzdžiui, kad grįžti nuo jūros, nuo ežero, nuo kažkur? Ir gaiva, vat kūnas... Ir tas toksai eini, persirenginėti jau į dušelį, kur horintis. Nebūna taip, jis būna. Nusimaudimo jūrai. Ir įsivaizduok, jisai... Aš labiausiai būna jaučiu horint... Pabaigsiu ir tada trumpas. Labiausiai būna horint, kai aš nuogus maudus ir aistę vaikštinėjai po... Po... Nuoga ar ne? Ne, jeigu jis tiesiog jei, savo reikalais, o aš nuogus maudus ir... Aš galiu įeiti, netulkę, įeik. Man kažkaip tiek, žinai, kai tu nuogas, man būna... Teko vanduo, mano kūno. Taip, seniai, aš atrodo, aš irgi seksiu. Prie blandai seniai dar. Jo, gerai, pizdai, aš mes buvom taip seniai palangoj dabar su Jėva į spa kažkokį, kur dviesio masažą daro. Nu ir paskui tos mergos išėjo, eikit, nusipraus. Ir aš tą prausiuosi ir jie... Viską taip papraus, ir tu žinai. Ir jų visada rankos to, kaip vaiko ranka, kur tu pirmą kartėti. Bet, ja, žinai, kaip kieno vaiko ranka yra, kai aš prašau mane padėti. Tai tokie, va. Ir tada, seniai, vis tiek. Kaip papūgas. Gelminė, kaip papūgas rankų. Ir aš to, seniai, vis tiek tam dušė, blėt, sakau, tu davai, biškai, teik. Jau, ne, ne, ką tu darai? Atėk, atėk, blėt, sakau, davai, aš trumpais, truputį, sakau, tam. Ir aš stoju, žinai, kur taip bus. Stoju. Dėk, sako, blat, oj. Jeva, pristink su rankšlašiu. Ir kur žinai, blat, palauk. Viską parodė. Žiūrėk, nuotraukų turi. Nufilmavo. Užmet ant tavęs rankšlašiu. Dėk, dėk, nuotraukų. Seniai, good times, blė. Jo. Blė. Tai rapšus. Tai, grįžtant prie Dano, linkėjimą jam. Tikrai žiūri šitą. Rapšensas žiūrėjo praeitą mums. Man žiūrėjo. Dabar Budapeštą, kur jisai tikrai žiūrėjo. Danas išvažiavo dabar dalyvauti tarptautinėse plaukimo varžybose. National Swimming. Jo, 20 milijonų dolerių prizinį fondą dalinsis. Pasims, pasims. Ir gertuvė. Gertuvė. Pasiėmė. Aktum, gaktum, gertuvė. Laiminga gertuvė. Spernelis davo. Jo, jo, jo. Nahui, tai sen, ir jisai žiek, pala, pabaigsiu gaminti. Aš jam rašiau, sako, oho, blėt, sveikinu. Jis rašo, ačiū. Mes daugiau padavanosim na savis, kaip taip. Dabar, dabar daugiau jau duodim. Daugiau dėmesio, palaikymo, kažkoje padėkos už. Ir jisai rašo, žinai, paskui kažkaip ten sveriasi, kad daug kylų, žinai, aš žau, ką, stovi su gertuvė pilno vandens, blėt. Pizda, sen, nu čia dabar gali apie tą prikolinti daug. O žinai, žinai dėl ko iš tikro per Kodėl patvirtin, ne, patvirtinčiau Rolkos nuomonę, Aha. nors kaip ir... Ai, mes galim ir patvirtinti ir prieštarauti. Jo, jo, galim. Tai atsimen, kai išnekėjo, kaip į salį dirba. Jo. Viskas yra, blėt, galvoju. Aš pasiemu, va, vieną, du kilogramus. Jo. Be svorio. Jo, ir va taip, na, 10 minučių. Jo. Jo. Taip, 10 minučių, su dviem. Ir tas rūmą dirba. Ir man žiūri, pasiokiai, blėt, ir galvoju, ką aš darau? O aš 10 minučių. Tai jis jau čia pisas. Jis bobai akis. Jo, jo, jis jau pisas, gerai, dabar. Man atrodo, Rapšys... Atsiprašau. Man atrodo, Rapšys hipnotizuoja akim tiesiog. Ir žinai kaip, žiūrėk, aš dar... Dabar darysim šitai, blėt. Dabar 7 minučių. Smauglys ką? Pusė įkišu. Jo. Bam. Galvo, ką nori. Galvo, ką nori. Grinai, treniruotis. Koks jo geras. Jo. Žinai, taip. Kas keturis kišimus. Leido nekvepuot. Jo.
Blet, šitas, bet žinai, kur tai va, paskui tą patį darai ir greitini, žinai, kur jisai gali per vieną kvėpimą. Jo. Žinai, toks gerai, kad jis kvėkva tempą. Jo, grinai, kur... Sprintas į galą. Jo. Ir paskutiniai grybšniai jau tik tai, kad varai, kad senelė palies, jau nekvepuoja. Ir kaip baigia senelė. Kepūrė, brai. Nukrant kepūrė. Ir laiką žiūri. Atsisuk ir laiką žiūri. Jo. Rapšys baigia pistis ir kartį laiką. Ai, blė. Nu tai va, blė, tikrai. Akinukus nusijau, žinai, papalerį išmerė. Laimėjo, su visu spitaku. O prieš seksą ateina irgi su ausinėm. Žinai, kad nesusinervuotų. Jo. Žinai, tas... Pašvonai kam. Jo. Nusisukęs nuo jos. Davai, nu. Pip. Kur pirmai iššoka, nes jis visą laik nugarą plaukė, žinai. Pirmai iššoka, pa atsirėmė ir tada tik taip prasėdė. Susivilgo visą kūną. Oi, blėt, geras bits. Pumantelį, reik antrą. Nu gerai, sen, tai aš tada imu vėl sportininką, bet tada jau imu sportininką plus tokią ryškį asmenybę. Turint omeny jo visą meilužio reputaciją anksčiau, kiek jis yra gražių moterų turėjęs, reikia mums neužmiršti, kad ir kiek jam metų bebūtų, bet manau, kad Šarūnas Jasikevičius yra... Jasikevičiokas yra top 3 Lietuvoje. Buvęs kašioras, gale visą laik patempi sen. Aš manau, per daug reikia lovai jisai. Kur, blė? Why you suck, blė? Ne, why you suck, fuck with that suck, ne? Per daug strateguoja. Ne, aš manau, kad jisai... Jis... Moteris yra išsitreniravęs. Jo sistemui, jos yra geras. Aš užsiauginis. Jo sistemui, pažiūrėk. Kokias moteris jis turėjo? Žydaitės, graikės, lietuvaitės. Sabutytės. Nu, blema, nėra tik tai dėl to, kad kašioras. Ne, kad jisai gerų moterų turėjęs, žinai, seniai, jisai galėtų būti su tokiu bybį, jis būtų tas pačias moteris turėjęs. Pinigai, statusas, šitie dalykai pritraukia moterį. Jis yra galvoks. Kas išlaiko moteris? Vat, bybys išlaiko moterį geras, ane? Empatija. Tai vat, jeigu daug moterų turėjai, kaip tik gal... Aš manau, žinai ką, jisai geras žaidėjas, geras ir treneris, jisai moka įsijaukti į moters vietą. Aš žinai kaip manau, jisai žino, kaip turi būti. Kaip turi būti viską. Jo, aš manau, kad Jaska top 3, tikrai. Seni, žinai kaip būna dažniausiai, blėt, jeigu geras vienoje vietoje, na, geras ir visur būtų. Ir kitas dalykas, seni, tu gali būti, blėt, tu gali būti, kas tu nori, ten statusas, kažkas pohui toms ispanėms, žydėms ir graikėms, kažkoks lietuvis. Tu turi kurą kažką parodyti, na, Jo, baršis, blėt, turi, blėt, sulyst, na, iki dugno, blėt. Jo. Taip, na, kišt galvą, kurvą, blėt. O tu taip prūš, tai eskačiu, tu galvą dėl. Ne, nes žinai kaip, būtų, blėt, seniai. Kas tau atsitiko? Pabachurskė, blėt, čia yra Pabachurskė. Ne, aš tai... Aš, blėt, žinok, tu tiek laikaus tos nuomenės, kašiorai nėra geriausi sekso partijai. Bet ne visi kašiorai yra šaras, seniai. Aš man atrodo, žinai, kaip pasakysiu to, kas, aš pagal ką, pavyzdžiui, vertinu, mok pistis ar ne, kaip mašiną vairuoja, blėt. Pavyzdžiui, jeigu aš matau, kad bičas nemoka atbulinių priparkuot mašinas, kur, kaip tu, na, ką tu savo gyvenimą iš darai su blėt, kaip tu iš vis, kur pataikai kažkur ar ne. Va, man pagal tai. Ar aš manau, kad jis labai gerai vairuoja? Sen, aš nevairuoju mašinas, nes aš būčiau už tų, kur užtveri gatvį, kad visus. Iš 7 kartą paralelinį. Nemoka. Kas, kur savanori prospektą, blėt, išlipi praišą, blėt, nulaužęs. Ištrauk raktelis, nulai, parkuok. Jo, blėt, aistai. Nemoku kišt, im mano bybį, va, pati savo. Im kišt, blėt. Kai buvo stonkus per mūsų... Blėtų tiek reikia užkimų, ne. Per mūsų filmavimą su Lietuvos draudimu, atsimin, realiai mes ten padarėm pirmą podcastą. Savo, tu pagalvoji tai? Jo. Nes mes važiavom apie 1.5 valandos, buvo tikslas išspirti 5 litrus degalų. Ir, kuo toliau nuvažiuoti, kad sustoti, išsikviest pagalbą. Mes 1.5 valandos važiavom, darėm live ir bazarinam. Ten buvo podcastas, realiai. Jo, ane? Jo. Pradin pirmą. Ir
atvažiavom į parkingą, kur ten turėjom persistą mašiną ir kažkoks reklamščikas atvarė ir jam reikėjo mašiną perstatyti iš vieno parkingo vietos į kitą. Ir mes gale sėdim, jisai perstatys ir ten kažkaip prasidės filmavimas ar kažkas, neužiūrėjau. Senį, jis tris kartus įvažiuoja ir kur jau turi vairą susukti į kairę, kad mašina ten įsitiesintų, jis į kitą pusę suk. Ir tik žiūri, net aš suprantu, kad jis netaip kažkaip daro. Stonkus sėdi gal ir aš žinai, telefonė ten nesiparins, stonkus sėdi. Ble, duok man, lyg žmonės. Atsidarė turėti, susėda iš pirmą kartą, tai vut. Tas ten, duoda. Ble, bet būna tokių. Būna, ble, tai vis na, galvoju, pažiūrėk, kaip aikštelė, kur nors kur tai ble, jis bando apsisukti. Jop, tararai, ble. Ir aš visada galvoju, kaip gerai, kad tu, ble, mažu mašinu ir visi o ne kokia nors tėtis davė džipą. Nu, pizda būtų, viskas. Ir aš tada visą laiką, kol jie tai va parkuojasi, aš nei pykstu, nei ką galvoju, tiesiog, blė, tai kaip tu lovai, na, pavyzdžiui, nesisorientuoja, blė, kur vadžiaina, blė, nerandi, na, kur jau eit, išeit, blė, galvo, paskui... Nėra erdvinio mąstymą, nėra iš, blė, erdvės suvokimo jausmą. Tai tiesiog. Paskui galvoju, blė, tai kaip tu kokį nors meilą, blė, atrašai, kokį tu, blė, kur tu žiūri, kaip ar tu, ką tu galvoji, blė, va, pas mane tokias būna mintis, galvoju, žinai, kai žmogus, jeigu nepadaro tokio elementaraus darbo, tai kaip ten visur kitur tada? No. Bet gal aš klysiu. Čia, ne, ja, čia... praskrėjai per gyvenimą kai kurios nemokėdamas paprasčiausių pačių dalykų. No. Bet, kur tip aš 50 metų aš to neišmokau. Kur tu galvoji, kiek 13 metų kiekvienas vaikas tarkim mokėdė. Aš kartais išlendu aišaistęs tokių bagų, kur jinai stovi ir atrodo susitink, nes nežino, kaip 2 plus 2 sudėti. Žinai, tipa, kur atrodo, tik va, imk šitą ir dėk, daryk tą. Ai, aha, gerai. Toks, kur blėt, turi leduką ir skarbonkę ir bando ledukai. Na, čia žinai, kaip ir dar, bet pavyzdys, žinai, kur... Jo, šitas dalykas kur lėktuvė, žinai, loginis turi, mąstymas. Turi plastikinę intą, spraitą, skarbonkę ir leduką. Ir bandai skarbonkę įkišti arba jo. Įsidėti burną ir užsipilti. Ir užgiam. Ir stiklinę. Kaip tu ne? Blėt, ir suputoja, kažkaip ne taip čia. Yra pas panas tokių... Yra, bet čia loginis mąstymas, čia yra, nu kaip čia, natūralu. Negali pykti, viskas čia taip turi būti. Nu, tai va, žinai, tai su tuo parkavimu irgi gal, žinai, gal nebūtinai, kad jis nebūtinai. Nemoka atrašyti, šiaip toks... Nebūtinai. Bet man keisti yra matyti, kaip bahūrai, vyrai, kažkai suaugę vyrai. Ant senuko aš nepykstu, bet kai suaugęs vyras iki šią metų nemoka mašinas priparkuoti. Nu, blėt, važiuok kiemį pasiparkuoti. Nežinau, nu, kažkur pasivežinėk valandėlę, padirbėk ir viskas, tą mašinos gabaritus pajaus, kažkaip, nežinau. Gerai, einam toliau. Einam. Antras mano pasitavo, ką tik buvo, ne? Jo. Gerai. Antras mano pasirinkimas, kur irgi visos varnytės eina, nes kol kas tiek pursais, tiek tas, kur nėra minuso neturi. Mm-hmm. Misevičiokas. Mm. Jonas Misevičiokas, blėt. Jonas Misevičiokas. Kodėl? Blet, nematė jo naujų fotkų gal? Jo. Jo. Gali būti. Aš tau to paaiškinis, kodėl, blet. Kas yra Jonas Misevičius? Buvęs Karolinas. A, žinau, ūkininkas tas. Jo. Žiūrėk, jisai tikrai altruistas žmogus. Jisai ir paprastas. Zaibys, blet. Aš šiandien sėdėjau galvo, blet, jeigu mes su Aistis skirtumėm, jis būtų vienintelis, jeigu su Aistis mes... Susiparintum? Ne, aš paspaušiau man, sakyčiau, geresnis laimėjo. Ir žinai, kur visko, kur tiesiog daliai, žinai, kai filmuose būna, kur guli gerėtis ant žemės, blogėtis to visų šautuvo ir sako, nu va, pergudrau tave ir šaunai, o tas gerėtis guli, aš žinau, kad tu man pergudrausi ir aš išėmiau kulkus prieš 2 valandas per tai ir parodo visą backstory, kaip tas gerėtis pergudrausi ir tam blogėčiai tai lieka, nu, sorry, tu geresnis. Tu geresnis. Solidarumas. Kur vyriškas solidarumas. Ten žinai, kad tu būtum, bet tu realiai būtum gerėtis, kuris turėtų taip stengtis kulkas, pizdinti iš Misevičiaus viską. Kad nešaltų nakui. Ne, žinai, aš šitą pavyzdėjau, nes blogėtis savo A-game išsitraukė, bet vis tiek gerėtis žingsnį priekį labiau. Man čia primena kokį nors šitą Fast and Furious, kur iš mašinos varžaisi, laimi priešininkas ir blė, maladies, atiduodi mašiną. Jo, boba, visada jo, boba, mašina, blė, seni, va, greičiau pravarėjai. Ką tik 200 tūkstančių nuleidai jo. Ir išbliu savo gyvenimo meilę. Per Nu gerai, tavo mašiną aš niekai pirčių nelaikau. Nice, visą gyvenimą sudėjau šitą mašiną. Tai
Tai kitas dalykas, Karolina senė išlaikė, jisai buvo su Karolina 4 gal metus ar daugiau. Karolina yra Lietuvos talentų kalvė, aš taip pasakyti. Gali padaryti karjerą žmogų, gali šapyti karjerą žmogų. Jinai prie ko prisiliečia auksų pavirsti. Jo, auksų žaselė. Jos, nu, gal nes, ne, nesakai spizdu, bet girdėjau, kad seks neblogas pas jos būdavo. Tiek iš, tiek iš vieno, tiek iš kito girdėjau. Ne, žmogus su patirtim, žinai, abu su patirtim. Tai Misevičiokas plus dabar kaip skurva atrodo, bodys ten iš vis 3% body fatą, kur... Net pats aistę pastumčiu. Ai, eik tu. Eik tu pasižiūrėjim. Eik tu pasižiūrėjim. Išgrįšim. Ja, ir toks, blėt, garbingų žmogų, žinai, taip. Ūkininkas. Ūkininkas. Visom mamom įtiks. Visajam Lietuvos žmonėm įtiks. Yeah. Ūkininkauja, kariuomeniai, šaulys, tarnauja. Nu, ta prasme, nu... Sakau, visos varnytės pažymėtos, blėt, net nenuginčit, net pabandykit. Aš pabandysiu nuginčit, kur dar viena yra varnytė, kurios tu nepažymėjai. Galiu? Jau važiuojam toliau? Ja. Gali būti dar žmogus, kuris turi aukštą tos testosteronos kiekį, čiek, gerą kūną, čiek, mėgsta išvaizdus, čiek, mėgsta piestis, čiek. Nesvarbu, su vyru čiek ar su moterim čiek. A, ne. Tai, seniai, ir dar aš pristatau jums gelašniką. Gerai, gerai, gerai. Tęsiam laidą, rakelį nieko nestabdyti. Jokių iškarpimų. Nu, grįsk. Tai aš tik tai spėjimais, nu, taip kalbu, tai mes šiandien niekas nežinom, kaip iš tikrųjų yra. Ne, nežinom, koks gelažinikas, gal net ne... Ne, nu, bet žiūrint, aš mes kalbam, kas gerai. Nemažai nuo to nepriklauso, geras meilužis albogas. Yeah. Performina vieną kartą per mėnesį ar vieną kartą, tris kartą per dieną. Čia, žinai, mes nekalbam. Kalbam, geras meilužis ar ne. Ir aš manau, kad jisai vyras toksai, kad kiek aš atsimenu, pavyzdžiui, ten iš klubaso ar kažkur, tai aplink moteris pasibūdo tik gražiausios moteris. Visą laiką puošnį rengėsi, skaniai kvepia, visos moteris pasiprižiūrėtos, pašokdintos, visos pajuokintos, žinai. Kluba, jeigu sporto klube matau, sixpackas visą laiką pasiruošęs. Ir manau, kai jis norėdavo pistis, tai jau, blėt, pasimdavo jis ką nori. Visom prasmėm tu žodžiu. Mm-hmm. Rolls nori prakišti ne, nu. Agendą tą. Ja. Jeigu suprantat, į abudų vartus įspyrės. Ir į savo vartus įspyrės, ir į baltonus vartus ir įspyrės. Du. Blėt, kaip prapiso jie tas varžybos. Nu, prapiso aš skaitau varžybų. Žiūrėjo, ne? Nu, biškelį žiūrėjau. Nu, aš mačiau, kad pagal šotus tai Lietuvą geriau varė. Jo. Nu jo, geras variantas tikrai nustepinai, nes tikėjau, kad ištrauksi tokį žmogų. Jis tarp kitų, jis man vieną džimą vaikšto, bent anksčiau dabar kažkaip nebematu. Nes... Formą vaikšto irgi dėl to aš atsiminu. Bet seniai įdegis, ta prasme, jo šikna tokio rodumo, kaip mano veidus nebuvo tokio. Raumeningas, seniai. O raumeningos šiknas būna pas darbingus vyrus, blė. Dar nemyri dar, judu dar kur. Nu, gerai. Nu, ir po vieną. Ir da po vieną. Ir tada aš tiesiog... Man intuicija sako, kad šitas vyrukas turėtų būti geras. Rafailas Karpis. Seni, blė. Okay. Okay. Muzikantas. Seni, okay. Muzikantas, okay. Mažiukas. Pagrįskime. Greitas. Kvepavimą irgi turi gerą, ištvermę turi gerą, 5 valandas atstovėti, atidainuoti operą, čia blėt tas pats kaip rungtynės atloštų 5 kašės. Patikėk mani, menininkas su savo gislėle, žydelės, deda jisai 12 tak. Kažkodėl aš taip galvoju. Kiek vaikų nėra, kad jis dachoja vaikų turi? Gali būti, jo. Nežinau, bet... Nežinau, bet bent porą tai turi. Man. Bet jisai linksmas ir tokio tipažo žmonės visą laikį ir moterų daug turi ir jie gal neturi ilgą laiką santykį, bet žinai, per balių pripysės, jie nudeda tokia. Tai kur prišo... Pabėga viskas. Ir makra... Viskas. Kažkodėl aš galvoju, Rafailas Karpis turėtų būti. Bandu įsivaizduoti... Bet jis turi žmoną, Rafailas. Rafailas Karpis, žinai, taip įsivaizduojant, tas operos moteris dar būna, kai su didelėm suknelėm moteris būna. Jo, kur Rafikas, žinai, toks mažytis yra, kur palenda pasijodų. Jo, ir galvoja, yra buvo
galvoju. Tas lėpė ir tokį sėdėjo. Jo, jo, dėl nečia taip dainuoja, seninai. Hobas Jono Rafaelas bėga. Ir antra. Su glaustom lūpam žandais. Tu tas Jonas karpis palindis. Jo. Kur Rafikas? Tas aplinkuojas išbėga. Išlenda pas Jono galą. Išlenda raudonai žandai. Žinai, bet ne raudoni žandai, o žinai, kad jie turi baltai visi nusidažyti, seniai. Ir čia nusivalia viskas. Toks baltas vidukas lygia, čia raudoni paraudinimo, o čia viskas išplauta, toks iš dušvai. Iš čia Čipolino nuotykį. Vat jis tai tikrai roleplayina ir tikrai Čipolino vaidina arba pono pomidorą. Žinai, iš teatro persipizdino tų dekoracijų. Ir... Karabasa, barabasa. Jo, jo. Oi, kur mano didžia bybis, kur mano didžia bybis. Didžia O tu mažiau kalbėk, pasijonėlį lysk. Operėti. Bet mes renkamės tarp muzikantų ir sportininkų realiai, ne? Tarp menininkų gal ir... Dabar dar vieną dieną, ne muzikantą ir ne sportininką turiu daryti. Okay. Tu nori, davai, aš užbaigsiu. Aš užbaigsiu, nes aš turiu honorable mentions nemažai. Okay. Shoutoutą reiks padaryti kai kurie. Aš manau, kad Krivickas yra. A ne? Vis taip ne. Man, aš manau blogiausiais. Dėl to, kad aš esu seną kažkokį intervą su jo žiūrėjęs ir jisai sakė, man nesvarbu, kad mano žmona būtų protinga, svarbu, kad būtų graži. Reiškia, senė, jisai turi... Ir pasisekė. Turi tam matematinį... Žiūrėkai būna matematinis žmogus turi. Jis ateina... Aš noriu dabar, ir turi ten trečiadienį, šeštą valandą, deda, penktadienį, šeštą, po penkių, penkiolika. Bet ne, aš turiu minėti. Ir schedule, jo, kai pisimo dienyną yra, aš įblėt, kad visas. N raidę gausi. Kažkam geras yra. Turi keturis vaikus pagaminęs, reiškia, kad tvarkosi daug. Man čia būtų didžiausias blėt bausmė, jau čia Krivicko pys. Okay. Nežinau, toks, kur viškai neklausy. Vat, atsimink, apie altruizmą aš nekėjau. Viškai nulis jaučiu pasiūrį. Jam mažiausiai rūpi, ar bobai zaibys, blėt, kurį uždūstų bobą, žinai. Jis jau čia yra uždusinis dvi bobus per blodžiobą, nes savo galimybę. Ak per akistotą. O čia blogai? Čia blogai? Blėt, nežinau, toksai vat būtent, jisai... Ateina su karate apranga visą laik pystis, nes turi fintų prisigalvoję savo. Korupcijų, ježiu. Na, kur? Mafija, mafija, mafija visi. Šeštą kartą nepateko į Seimą, blė. Šeštą kartą, kurva, kurva. O buvome vieną kartą patekti? Ne. Sen, mes iš pirmo pateksim. Nežinau, gal, nu, kuizna, nemanau, kad jisai geras yra. Jis gal performina kaip mašina gerai, bet kaip... Bet žinai, kiekvienam patinka skirtingai, kiekviena yra, kur perka tas mašinas, kur mes reklamavom. Jo, tai žinai, aš tiesiog džiak. Tokį manau, jisai kaip, žinai, būna kaip tipo, robotas, ateik. Jo, bet jisai gal vienam moterų tipui ir patinka, bet jeigu imti vidutinę moterį Lietuvoje, tai aš manau, kad jis ne visom patiktų ir įtiktų. Ir... Žinai, tos karsa, aš noriu jausti už vyro kaip už sienos. Vat, štai, va tom patiktų. Žinai, bet žinai, kad dažniausiai, čia ne apie krizis kalb, bet bendrai, dažniausiai į barzdą gaun tos, kurios kaip už sienos gyvena. Tai nuo tos sienos gaun į barzdą pačią. Manis kits vyrus nepastumti. Taip, jisai man gali stumdyti. Bet kiti, manęs nei tu nepastumti. Taip, dar ką klausiau, iš kur pas jis melinė randai į sieną atsitrenkiau? Už sieną stovėjau į sieną. Atsitrenkiau į sieną ir ką, su durų rankina, o ką? Nu, mentel. Gerai, shoutoutai. Žinai, kur būna top 10 ir patom... Tai tavo dar pirmas. Tai vienas liko, bet aš dar prieš tai shoutoutus padarys, kurie nepateko. Gerai. Dovidus iš 120, blėt. Sen, ne, apsiženiai, po mėnesį apsiženiai ne dėl to, kad bibis prastas. Jis ir kakį yra į makę įkišęs, ir makį į kakę, blėt. Ir jis gavęs, man labai. Pats į kakę gavęs. Jo, jos pirštų tikrai. Jarutis, blėt, tikrai su tokia muzika. Pritariu. Gerai, jo. Tai turi gerai. Gali nemokėti, su tokia muzika, jeigu jis turi, gali nišis bybinę turėti senį. Gerai, tada, blėt, pamiršam mūsų kolegą buvusį, Jankevičius, blėt, jaučiu gerai.
Jankievičius, gražus vyras, broliai mano, blėt, rankos kaip halko, blėt, pasidavęs, gali paimti va, moterį už šiknos, va taip va. Jo. Ir jis mėgdavo, aš turiu visą laiką moteris su dideliais papais, jo būdavo fetišas, turi būti dideli papai, dėl to manau, kad jis kaip čia pasistengdavo, kad gautų, ko nori, tai manau, kad jo. Jo, Jankis, jo. Jo, pritariu. Jo, tikrai čia to 5 būtų. Ir... Donny Mantel, seni. Donny Mantel, šautautas. Čia, kurioj lygoj? Ne, tame smė. Donny Mantel, žiūrėk, salitus daro, blėt. Šokt moko. Eurovizija buvo, blėt. Pagal tai tu bet trečioj vietoj vis tiek, blėt, Davido Bareikį. Ir menininkas, blėt, ir muzikantas, ir sportuoja, blėt, ir kurva ištvermės turi, taip gerai dada jaučiu. Maikė, blėt, palauk, šiaip iš tikrųjų aš galiu sužinot, nori aš paklausiu? Pasuk paklausiu, pas vienu žmogu. Bareikis, Bareikis pavarksta, jam, blėt, vandet užpilys dar, blėt. Ant avinių atsistojas, ant stiklų. Ant rankų, blėt, jie daro, jie, jis daro, kur stovo, abudu ant rankų stovi, žinai, blėt, sieną įsirėmė, žinai. Su ta raik susmaukė, blėt. Tai čia tiesiog, dėl to su Jurga ir išsiskiria, ne? Nemėgos. Aš tiesiog sakau, kad Vidus, manau, žino, ką daryt lovai, tiesiog. Manau, aš irgi. Taip ir užbaigs. Jo, jo. Padarom per traukėlę ir eisim prie laiškų gal. Davai. Jo, ir turėsim dar apie ką pašnekėti. Aptarti savaitgalio kepinius. Sveiki sugrįžę, čia vėl tie patys, mūsų podcastas, mes turėjome trumpą pertraukėlę, atsigavom, pailsėjom, įkvėpėm grįno oro, atsidarėme savo laiškus ir dabar turėsime klasikinę jau tampančią rubriką, kur mes paskaitom juos. Ir norim pasakyti, kad labai dėkojame už tiek daug siunčiamų laiškų, vėl sarautai atsigavo, vėl mes jų gauname tikrai nemažai, gaunam labai kokybiškų ir jeigu norite atsiųsti mums laišką, norite pasitarti, paklausti, pasakoti istoriją, mielai prašome tai daryti adresu negyvas@gmail.com. Cool. Ir mes gaunam netgi atsakymų į praeitus laiškus, ne? Tai ta mergina padėkojo, kad išsprendėm jos gyvenimo klausimus. Ja, ta kur pasakai, ar negalite jos laišką perskaityti? Ar ten labai asmeniškas yra toksai? Jūs kur, pašnekėkit pusę. Kur, kad, o mes pašnekėsim apie patronus. Patronus, gerai. Jo, mes pašnekam apie patronus. Patrionus. Patrionus. Patriotus. Patriotai, patrionai. Laidos patriotai. Norim padėkoti jums. Visą laiką laidos pabaigojant prabėgūtą padarydom. Norim išskirti visus tos žmonės, nes dabar vėl prisėdom, grįžom, pasižiūrėjom patrionus, kad jūs ten mums rašot laiškus, remiat, prižiūrit. Jūsų yra labai daug jau. 1147 patreonai. Aš paskaičiavau, kad visą informaciją jūs matote patreon.com/vėl tie patys. Mes turime 1147 patreonus, kurie mums vidutiniškai per mėnesį remia mus eurų 90. Euro, ne, doleris 8, tai pusantro euro, žodžiu. Jo, apie pusantro euro. Ačiū jums labai už šitą paramą ir ačiū, kad mūsų neužmirštat, nes mums iš tikrųjų esate didelė paskata kurti daugiau turinio, nes ko gero pastebėjot, kad pas mus kanale jo vis daugėja ir daugėja ir ačiū jums už komentarus, kurie rašote žmonės, kad nu čia negyvas eteris mus ir lepina, ar ten geriausias kanalas, ar ten metu laukant teliką viskas, nes negyvas eteris yra numeris vienas, tai ačiū jums, mes labai stengiamės ir jūs esat labai prisidėjo prie to, kad mes kurtume dar daugiau turinio, nes būtent projektai po vieną gyvkę, požymiai ir slibinai yra ir šitas podcastas. Pinigų, ir šitas podcastas yra iš būtent iš tų pinigų, kuriuos jūs mums saukojate. Ir... Rokelis nebepabalės dėl to, kad jo. Iš tų pinigų mes tai maistą nuperkam. Nėra šitie trys dalykai iš Patreono pinigų, nes realiai Patreono mėnesį užtenka tik tai slibinam. Slibinam. Yra 4 slibinų laidos ir tiek, kiek mes per mėnesį Patreon, iš Patreono gal. Jo, ir ką norim, linko lenkiam. Šiaip, Bairis yra, kad man patinka, dar kai žmonės būna prieina, sako, žiūriu jūsų podcastą, labai man patinka, esu didelis fanas ir požymių slibinų, man labai patinka, sakė, ir žiūrėti dabar sumontuotus po vieną
gifke. Ir už tai aš dar esu jūsų Patreonas. Tai tu tą bičą aš atsimenu ir apsikabinau jau. Buvo Taip. Labai smagu. Tai mums iš tikrųjų reikia jūsų paramos, reikia jūsų pagalbos, kuriant papildomą turinį jums. Turime daug naujų žmonių savo komandai, savo kanale. Tai tas pats Darius Matulaitis, kuriam mes mokame didelės algas. Mokam pinigų, didelės algas. Autobus dar jau pakirto. Blėt branginys. Ir tam reikia. Ir tam. Ir tas, kur pieši, blėt, dar tam reikia. Po to tas, kur, blėt, nuomoju, tam reikia. Dabar važiuosi studiją garsint, už studiją mokė. Reikia mokėti. Viską mokėk. Čia remontus pasidarė gražiausius. Va, gavau algą, 800, ne jau parduoju, grįžau pusę. Tu galvoji, tie 800 čia yra taip, lele, baumblam, hip-hop pauglam, žinai, kur sako, bim-bam pauglam. Čia galvoji tik tiek, ir tas kainuoja, ir tas kainuoja, ir čia taip atrodo po vieną, po dvieną. Ir tu galvoji, man čia, kas nors duoda tos pinigus, tu galvoji, aš moteris esu stipri, man tų pinigų nieks neduoda, aš jos pati uždirbu. Taip. Gerai, kad visos tokios moteris, kaip aš būtų, pažiūrėčiau, kaip gyventumėm. Ir dar čia, ir jisai galvoja, oi, milijonierė, mama, paskaičiuok viską, sudėk po eurą, po du, po tris. Ką tu čia man rodai, ne, pinigų, ne apie pinigus aš noriu kalbėti iš bet milijonierė, jie, vat, tuo metu, kai mes buvom vaikai, pasakai, tipo, kad aš uždirbsiu milijoną, tai čia buvo kaip fantazika. Aš uždirbsiu milijoną. Aš tikrai. Aišku, mano. Būsi. Būsi. Žiūrėk, blėt, kvadratinė gal būsi. Vaikelimą. Ir žiūri, glosą. 40 tūkstančių. 40 tūkstančių turėk prieš vestuvis. Su žmona butelį per pusę. Kažkokį mažą naujininkose, 20 kvadratų. Jau būsiu aš laimingas. Savo mes būsim laimingi, jeigu jūs tuos 2 eurus... Žodžiu, aš suglausiu, ką norėjau pasakyti. Mum labai padėtų, jeigu biškį dar pervesimėt pinigų, nes pagyvkė ir... Ir slebinai viškai ant savo, realiai darom iš idėjos. Tai tiek. Viskas. Ne tai, kad duotumėt pinigų. Jeigu jums patinka turinys, mūsų ebrite, duokit pinigų. Tiesiog tapkit remėjais. Vieną, du ar trys dolcius per mėnesį galite. Ir labai, ta prasme, nereikia ten iškart, kai sako, 20 ar 10 mesti. Tiesiog duokit pinigų. Kaip aiškiau, blėt. Galit duoti. Galit, aš galiu savo bankų sąskaitą, mes galit ten pervegti. Mažiau mokesčių gaunasi. Nes Patreonai savo pasijamų ten dar procentą. O kalbant apie turinį, tai kalbėjom dar su vyrukais, kad manau, kad kažkokio papildomo turinio už jūsų didžią paslaugą paruošim, arba kažką anksčiau jums rodysim Patreonam, negu visi mato YouTube, arba netgi papildomo turinio sugalvosim. Aš manau, kad bus tikrai. Tai patreon.com/vėl tie patys, susiraskite mus, paukokite, paremkite. Įdėsim, žinok, po video aprašyme įdėsim linką į mūsų Patreoną. Viskas va taip va lengva. Taip, tai ačiū jums labai. Ir ačiū labai tiems, kurie vis dar nuo pat pradžios yra su mumis. Ištikimai mus palaiko mūsų. Mes jūsų jaučiam parmą. Labai. Ir ok, tai, važiuojam prie laiškų. Jo, tai aš pradžiai kaip intro padarysiu, kad ta pana, kur atsimė, didelį laišką apie skolas rašė, čia, ar čia man būt kurvai, taip, nu ne kurvai, būt šlikščiai ir 200, kovo dėl 200. Buvo rekepą, padarykim tokią, kad merginai išsiskyrė su bičiu, kuris buvo, nu, liko skoloje 200 ir jų santykiai pasibaigė, nes ir gerdavo ir panašiai, ir jinai klausė, ką man daryt, ar man dabar paduoti antstoliams, Gadinti gyvenimą. Užbildapinu, jinai vieną sakinį tiesiog atrašys ir dabar labai užbildapinu. Nu tai gerai, pasakai, ką. Jinai tada, kai parašė ilgą laišką, tada iš kartą pačią dieną parašė antrą ant viršaus, blėt, galvau, vardą čia mano nerodo, šitam pašte, tai please netyčia neatskleisit. Aišku, neatskleisim. Tai su vardu nes. Ir tada... Bukrami, Sandra Bukrami. Ir tada prieš 4 dienas parašė, bičiu jūs maldėts, taip taikli viską pakomentavot, man čia vietoje geros terapijos, pažvengiu savaitį į priekį. Ačiū už tai. Nu va, padėjau. Nu va. Ir jau čia nebesiparinam dėl 200 eurų žmogelis ir... O mes vat parinamės ir prašom Patreon. Žinai ką, parašyk mums tą bičio, mes atsimsim iš jo 200. Jo. Ir į kūrinį, į turinį į investuoti. Vičioks nuvažiuos, pasipaimt. Ok, tai nuo ko pradedam? Aš skaitau, kas skaito... Kas blogiausia skaito, gal pirmas pradeda? Cecilija. Kaip Cecilija skaitys tada.
Sveiki, nusprendžiau ir aš užklausti jūsų nuomonės skliausteliuose, jei aišku netyčiai išrinksite šį laišką. Pirmo sezono pabaigoje aptarnėjat, iš kokių pasaulio kraštų jūs stebi, tai siunčiu linkėjimus iš šiaurės rytų Italijos. Mano draugė Italė ir kol kas lietuviškai ne bum bum, išskyrus svarbiausius dalykus, bet kartais jį kalbu prisijungti ir pažiūrėti kartu. Išvertus juokingesnius juokelius, irgi sėdė ir iki ašarus žvengia. Sakė Katleris, iš manierų juokingiausias ir kartais primena mane, kai aš esu su Italai šneku. Ir nežinodama žodžių, tiesiog įterpiu tą tokį kaip iš Family Guy. Babri bibri. Nu ir aš paimu tą anetuką, this babri bibri. Babri bibri. No, you know when you buy a car and you have to open this babri bibri. Ok, babri bibri, kaip ir Family Guy. Žodžiu, einant prie klausimo, kiekvieną epizodą žiūriu su vaizdu į kalnus. Prisipridu fotkę. Fotkė čia tokia truputėlį matosi, labai gražiai atrodo. Prie kurio mano lietuviškos akis nepripratosios ir galvoju, kad gal vieną dieną norėtųsi čia visam apsistoti. Man atrodo, dar lyg ir nebuvo užklausęs to, bet kokia jūsų nuomonė apie persikėlimą į kitą šalį ir apskritai kokius santykius su žmogumi iš visiškai skirtingos kultūros. Kokie sunkumai jums atrodo neišvengiami? Dėkui už kas savaitinę juoko dozę. Grazie, ciao. Grazie. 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 Grazie, amico. Grazie, bella. Tai vat. Ok. Apskritai apie santykius ir nuomonę apie persikėlimą gyventi kitą šalį. Jeigu akį džiugina, va toks, va tokie kalnai. Man tai, aš labiau akcentuoti norėčiau santykius su kitos tautybės žmogum. Apie šitą nesam kalbėję. No. Apie gyvenimą kitą šalį, lyg tai kalbėjom. Jūs turit kokią istoriją apie... Apie santykį? Esat draugavę ten buvęs su kitos šalies? Ar draugai jūsų yra su kitos tautybės? Aš tai labai norėdavau draugauti su Erasmusais, kai būdavau studentas, nes man... Jie man zaibiškesni būdavo, negu ten atvažiavę iš Pakruojo kokie nors, o tie, kurie Erasmusai pirmam aukštai gyvendavo, iš Suomijos, bled, Italijos, ten putikai atvažiavę, su jais būdavo zaibys pabūt. Nu, kažkaip įdomiau, nes pas juos barakas būdavo žymiai geriau sutvarkytas, koridoriukas vienas, žinai, kur įeini budintėlės langelis ir tada jau lipi laiptais į baraką. Ir po dešinę Erasmus su koridorius išdažyta, blėt, plastikinės duris pas mus, na, priskrepliuota, nu, žinai, likę dar nuo 50 metų. Jie už baraką trigubai daugiau mokėdavo. Nu jo, tie mokėjo, bet žinai, varai ten pas juos, susidraugauja, ten būnisi, toks jautiesi, žinai, užsienio europiečio. Jo, toks europietis kažkoks. Nes mano draugeliai irgi visi, kurie suvažiavo, matyt, čia toks yra, nu nori prisiliesti prie tos kultūros, nori prie to jaunimo tokio. Man kažkodėl visada atrodydavo, kad tie Erasmusai turi dachuje žiūri daug babkių. Visi, žinai, kur užsieniečiai žiauriai turtingi atrodo visada. Nes sakęs, kad aš mentoris buvau vienam Erasmusui. Taip, galėjai įsirašyti ir tu prižiūri tą bičią, jeigu jis kažko Lietuvoje nesigaudo, padedi. Ja, ja. Tai gavau Suomi. No. Ir susirašinėjom per Skype, tai taip, neuirau dar tuo metu mašinas. Dar tuo metu neuirau ir pasitikui ten oro uoste. Blet, iš jie vis kitas suomis metalo, toks vis su grandinėm, su metalais, ilgi plaukai, žinai. Pasipuošęs čia buvo dar, kai tu pažino, kada draugas pasims dar pasipuošę papildomai metalą užsijo. Papildomai apyrankį, kad tikrai suprastų, kad suomis, blet. Paskalvi buvo nuėję savo kaimelio, žinai. Ir nupirku biletėlį jam, taip papasakiu, kiek čia autobusas, sakau, tu tik sutakus, nebandyk važiuoti, ne čia taksis, tai paims 20 eurų už tavis. O čia 20 euro centų biletėlis tik tai, Oil 7 lietuviškų centų. Studentam. Jo, tai nupirkus savo tas, važiuojam kol autobusai, saulėtik ilgas kelias papasakau, tai pirmas dalykas, sako, man reiks pagalbos biletą nusipirkti į Vokietiją, į metalo koncą. Atgal. Ir aš kažkaip jam taip, nu, tipo, tikrai galau bendrausim, seniai, aš jį antrą kartą mačiau, buvo per Erasmuso tą išsiskirimą vakarėlį, kur buvo ir mentorių, ir Erasmuso tu. Ir tiesiog pirti ten užsakė pirti, aš piluosi jėgį ir, o, tas suomis žiūris daro. Bet savarankiškas, tiesiog bičius, jis man kažką porą kartų parašė, aš jam, nu, galėjau parašyti, žinai, tipo,
Bet jis man nerašė, aš įsivaizduoju, jam ten viskas labai paprasta Lietuvoje buvo, su tais savo Erasmusais susitikinėje, žinai, tai ja. Taip, jis įsisprendė ten. Bet iš Erasmus aš šitą tikrai jaučiu sakęs, kai turėjau paną, kuri barakė gyvena gretimam šalia mano ir būdavo iš Japonijos atvažiuodavo, ar iš Azijos, Rytų Azijos. Ir seniai aš sėdžiu pas ją ir šalia jos Erasmuso bendrabutis ir tos deginas jėme trys japoniukės su nuliniais papais, blėt. Mm. Ir aš žiūrė. Vieną dieną galvoju. Vieną va, po trijų metų Tailandą atsidūrė. Susitaupiu, o tą milijoną uždirbau. Mam, blėtas sūnus mano va milinėlis, po užsienį laksto tik tai. Blėt, aš atsimenu su Erasmusais, jeigu... Bet su jais ilgai neišdraugavus, jie atvaro. O, fainiai, draugiškai. Pamato, kaip mes geriam, kaip tūsinam. Ne jų varkiai. Ne, nebenori draugau, žinai. Na, tipo... Jo, aš tai suprantu, aš tai puikiai suprantu. Dabar, žinai, kas yra? Aš va kokių 30 metų, vat, būčiau tikčiau jiem į kompaniją, kai jiem 24-25. Mm-hmm. Vat mes vienodo tokio pomėgių, žinai, tipo... Nebelaukiniai, sen, tiesiog. Nu, jo, tipo, kur ne barakė prisigerti, nėra geriausias dalykas. Ne, pasidėt, pačiūrėjim stalo žaidimus. Jo, aš juos nusivešiu, vat, padaryčiau, aprodyčiau Vilnių, žinai, ten vieną bariuką į kitą, jam patiktų, tipo, ir jiems zaibys su manim. Ir... No. Nes ten toks vaikštis, tai spanais ir jauties, jie, tau gal zaibys su jais, jiem... Bet jiem Ir tavis galėtų nebūt. Ja, žinai, taip pat. Ja. Ir jeigu kanos tau pasakoja, tu band, tipo, kažką, you know, ten, nu, pažiūrėt, ten, skim, kaip aš su indų kalbosi, do you know Simpsons? Simpsons? Taip, žinai, kur, blėt. Simpsons, jo, nežinai. Nežinai Simpsons, no. Blėt. Tai watch. So, do you have television TV? TV? No. Tai vat aš, jo, aš kai važiuodau į Angliją, į vat, tuos mokytis į koledžus, Koks ten koledžas? Nu, žodžiu. Internatas. Internatas toksai, žinai. Nu, tipo, koledžas su internatu. Tai irgi, vat, su ispanais būdavo kažką kalbuosi, žinai. Su tomis buvo draugelis Miguel, tipo, ko best korišas, žinai. Ir jis man daug dalykų pasakojo, kuriuo aš, blėt, you don't know this. Visas jo, pasaulis žino, blėt. O tu nežinai, o ten, žinai, 15-16 mes Europos Sąjungoje net nebuvom dar tada. Ir tu nežinai, ir taip toksai net keista, galvo, koks atsilikęs. Ir tai mes jam tokie laukiniai, blėt, atrodydavom, žinai, tas iš Sovietų Sąjungos atvažiavo. Tukiais veidais, blėt. Taip, aš šukuosi nebelenkok, sen, aš buvau tiesiog skusdavau plikai galvą, nes, žinai, iš, nu, beveik plikai, nes išvažiuodavau dviem mėnesiam, mama, blėt, nusirt, čia trumpai, nes gėjo tauks. Na. Visis plikai, blėt, išvažiuoja internatą. Aš 27-ais, kai Amerikai buvau, jie ten, tais, nu, tai davai, vasara baigės, davai susirašom, tipo, pasirašinėjom, pridėk mane Facebook'e. Kas Facebook'as, sakau, nežinai, kas Facebook'as yra? Blėt, toks, kokiam, kur tu gyveni, sakau, kaip jūs bendravot su draugais, tipo... SMS'as. Kurva, kurva. O kalbant apie antrą pusę, blėt, užsienietiškai kalbančią, aš daug esu iš tą temą galvojęs, nes man patinka egzotik, žinai, aš miel nor, blėt, turėčiau žmoną kitos kultūros, kitos rasės, kitos tautos, man, aš nematau nei čia problemas, tai kad mama ar ten tėvus ir pasakys, ne, tai tėvus iš... Ne, Jis kuo daugiau, bet žmona vis tiek reikia Lietuvą. Žinai, toks, kad sunau, aš tipo, vos neleidimą davė. Žinai, gal dėti ir tas juodas gal dėti, žinai. Bet žmona neprimsi, jeigu ne Lietuvą. Žinai, toks jau... Aš buvau mama užgydę senai. Bet tas kalbos barjeras senai, jeigu jis lietuviškai šnekėtų, aš vis galvą jim. Bet aš nenoriu, blėt, savo kiekvieną bairę. Angliškai ar ispaniškai. Jo. Kur, nu, man tai čia yra kančia. Seniai, atima iš manis didžiausia mano ginklą. Mano... Jo. Mes buvom pasaistęs geriausią draugę į Londoną. Ir jinai su Britu yra apsiženius. Vaiką turi, žinai, Džiaivis. Žiauriai, graži pora. Ir vaikas super gražus, fainas. Bet toks, blėt, sėdim. Mes sėdim trysę ir jos vyras yra. Jau mes negalim lietuviškai šnekėti. Žinai, nu, nes jis tada nejaukiai jausis. Tada, gerai, bandom angličkai. Aistė, tris metus gyvenus London, prašiau už mane. Žinai, mergutas toksai. Tai jinai žodžius geras vartoja, tarimus toks netoks, žinai, kažkoks, tipo. Tai, ir šnekam, ir aš tai kažkokį bairį sugalvoju, Jace, pis tokį greitą. Mm. Ir aš žinau, ką ant viršaus pasakyti, žinau, mintysia, ką pasakyti, it's like... Blėt, primena, kai šosus tajakų, ant didelio šuns bandu užlipti.
Blė, žinai. Kur tipa jau leidžia. Jo, tu blė, esi. Nepasi, arba kur didi, jo, kur didi. Jo, per didelį šuo. Jo, koja. Papisi, blė, ir nieks. Jo, toks, ir tai, blė, ir tai bairis, ir mirštų tavyje bairis, nes su jo daugiau nebepapasi. Tuo metu, jo, tuo metu turėjai panaudoti ir viskas nuplaukė. Tema nuplaukė bairis, karoli. Jo. Nebent galėtum, žinai, jeigu tarkim, tautybė, kurio jos gimtoje kalba anglai yra, tavo lietuvių, bet bendraujate būtų italų kalbą. Tarkim, kad nežinai, kad būtų vienodą lygą kažko. Kaip Sofija Vergara su Jay šitam Modern Family, kur Jay jis bandė ispaniškai mokyti. Taip, vieną seriją. Now you're the stupid one! Tai, nežinau, man tai, aš tikrai, man patinka visų rasių spalvų tautybių moteris, bet tas kalbėjimas man ir blėtis problemas. Aš manau, žinok, ne tik kalbėjimas, nežinau. Kiek esu bendravęs su pažįstamais, kas turi jau žmonės, arba merginą užsienietę, tai sakė, labai didelis yra kultūrinis skirtumas ir suvokimas žmonių, kas kaip ką daro, kada, nu, taip, žinai, iš serijos, kai kažkas miršto, japonai baltai rengiasi, o mes juodai, žinai, ir kai tu ten... Jeigu juoda šliubinė, lyginės tėvus mirė, tai juoda dėdėsi. Ką tu čia darai? Kas... Negerbi mano tėvą? Jo, ir visi žiūri, ką tu čia apsirengi. Sinujata, jatsakai. Harakiri. Pagaliukus ne taip ir iš. Ja. Nu, viskas, disrespect, tipo, tėvas su kardu. Ja. Tu ir taip pat titrai apačiai eina tu mano šeši. Jau visi Japonė ženic nenorėčiau. O aš buvau mama senė, buvau šešinės, kad 100% mano žmona bus Japonė balerina. Viskas. A ne? 100% toks. Labai siaura. 100% Ir 200 žmonių pasaulyje. Jo, ir vienas iš jų gyvena Lietuvoje. A ne? Jo. Ai, tai čia konkretų turėjai. Labai. Kas buvo, kas nutiko? Nu, ne mano lygio. Tu ne jos lygio. Aš ne jos lygio. Jo. Aišku. Taip reikėjo. Nes tavo nosiai. Ne žinai, su kuo aš labiausiai nenorėčiau? Kaip ir norėčiau, bet labiausiai, bet sunkiausiai būtų. Su latinom tom, seniai. Kokia su karšta dabar? Taip, seniai. Jinai net kai tavim didžiuotus, jinai tavęs reikdu. You motherfucker! I love you! I love you! I like what you did over there. You're like a woman now. Oh, papi, you are so funny. You're funny, papi. You're stupid. I love you. Listen, stupid. Yeah. Yes. Call him stupid. My brother, I love you so much, I will say my brother to kill you. Baruose pačios problemas darytų. What you looking at? You look in my ass. Come on, fight with him, fight with him. Aš iš kart gal pasakyti, jeigu išvaryčiau Kolumbiją, parsiveščiau nuotaką, ant žmonių žurnalo būčiau per 3 savaitės, bet po mėnesį jaučiu... Lavonus. Ne, jinai su lietuvėtų. Ne, aš kaip aš nenorėčiau, kad toks žmogus pilnas gyvybės su lietuvėtų. Žinai, kaip papūgą narvį laikyt, blė. Na, tai žinai, buvo ten. Pasipakirtais sparnais. Ja. Seni, iš šalti, kai mes galvojame iš Kenijos atsivežti tokią sportininkų materėlę, materėlę, mūsų meterį. Mergina, kad... Valgyt norėjot. Jinai ne, kad maistą gamintų, nu turėt žmogų jo. Namie, šeiminį vergoną. Maistas, aš nesu restoranų. Nesu vergų mėgėjos, bet šitą būčiau pasiemęs. Tai, ir mes patasėdėm galvojam, tai įsivaizduoji, ja, kai jai reikia vairuoti nemoka, jai 9 ryto reikia, tarkim, nuvaryti su autobusu, nu, arba, tarkim, su taksu produktus supirkti. Ja. Jinai ten Afrikoje žino visus prieskonis, viską, žinai, nueini į turgų, ten šimtai daržovo viską. Čia nueini, blėt, baklažanas. Briuselio kopūst. Briuselio kopūst, šparag. Prieskonė, druska, pipiras. Aš mačiau, kaip ir mi renkasi, kuriai, nu, labai, jo, bet labai korejiečius buvo panašus, nes tokie plokšt. Nu, aš jau biškį skiriu, japono. Kiniečio gal tada. Nuo kiniečio, nuo korejiečio. Korejiečiai super baltais veidais yra, labai labai balti žmonės. Ir... renkasi daržovės ir tos yra pak choi, tos labai azietiškos daržovės, kur aš gal, nu, į Aziją visur jas dedu, nes žiauri skanios. Ir jie atėjo, žiūri tą pak choi.
žinai, kur, a, nu, kur... Jo, ten, žinai, nu... Nu, tai. Ne, ten tos daržos didžiulės. Nu, tai. O čia cilofanį užvakuoti tokį, nes ilgą kelionę, tai jau praradus bus aromatą, žinai, nu tokį... Plasmasinę, kaip būna, blėt, pomidorai žiemą, žinai. Jo, jo, pizdų galvo. Ne. Aš, jeigu imčiau, jeigu reikėtų rinktis ten kokį nors užsienietę moterį, tai galvoju tautybę, kokią norėčiau. Tikrai būtų europietė, tik tai europietė, jokių Amerikų. Nes aš tai, dėl to yra esi. O iš Europos... Ne. Ar būtų šviesia plaukė? Jodukė namie maistą gaminė iš Afrikos parsivežęs. O ukrainietė paimčiau kaip pirmą žmoną pisimui, tipo? Slavės neimčiau. Neimtum slavės? Neimčiau, man su slavėm, blėdžiu. Žinai, kur viskas gerai su jom, viskas įvys, bet eini į balių ir jinai ateina, nu va, aš įsiknelį nusipirkau ir tu, blėdžiu. Taip neskoningai. Nu vis tiek, kažkur prašautų su skoniu. Blizgučiais, ble. Ne, būtų neįsiskis. Aš esu draugavęs ten, 3 metus su Slavė, su Rusaitė, tai mano draugai būdavo, sakydavo, jinai taip, čia kasdien taip rengs? Jinai valgyti darydama. Ultra seksi rengdavo. Visą laiką kamblai, seni, lemenukos retai, ble, papa išlindė, visą laiką minekas, taip, žinai, tokio visada. Maksimai makijako. Mes buvom vėl apie tą pačią vasarą aš negu Amerikoj, su grupiokais 3 išvarė dirbti, 9-ais, man atrodo, 8-ais. Ir susibendravom su Slavim tokiom irgi. Tai sako, mes jis, sako, atvarykit pas mus vakarienės. Jos buvo 2 rusės ir 1 rumūnė. Pilmėnį? Jos nebuvo draugės tarpusų, jos susipažinutė, nes ten daug... Na, nes iš veidų matės. Jo, jo. Ir blėt senė. Nu, jo, ateisim, fainai, žinai, taip, atvarėm, jos ten gyvena savo ten tam, kuriam parūpinojam ten tas darbus tą vietą. Atvarom, senė, kaip daug, nu, tikrai kaip kalėdų vakarienė. Ir jos spektaklį paruošęs. Mes atvarėm 3 tokie durniukai, atsinešėm mikseriukų. Tipo, kaip... Į plotą. Miksiukai tie. Jo, į plotą. Dėžytės po 6 miksiukų. Ir degtynės su rankena. Aha, prašė, 2 litri. Paimkit vadzer. Vadzer, blėt. Su rankena. Ir mes galvom, mergom, paimsim miksiukų. Savo vadzios. Nešausim, jo. Atvirkščiai jau tuvo. Jo, jos pažiūrėjo, o, kok... Tos koktyliukus padėjo, degtynė gerai ant stalo. Jie net nebuvo panaudoti. Zagironui. Senė, jos... Ne, zakustonas yra. Ne, zagironui tipo miksiukas. Vaidinimus paruošė, vaidina. Mes sėdim, žiūrim, sakom, o ką mums reikia daryti? Niekom nereikia daryti, jūs turėsit atspėti. Ką mes turėtum atspėti? Nu, vėliau paaiškint, vaidinimą. Wow. Blet, 10 minučių vaidinimą paruošęs. Mes, aš ne, ne... Toks, blet, kur žmogus atrodo... Kur tu labai per daug stengiasi. Žinai, kur jau tu nejaukiai jautiesi, kiek žmogus stengiasi. Nes matas, ten surepetuotų rūbais, ten susakys. Persikliatki man, bet žinai, kas man yra, man svetima gėda biškir klausyti. O aš noriu pažiūrėti, o aš norėčiau pamatyti. Ir mes taip sėdėm į pufikus sukrytę. Ir žinai, kai sukrytą į minkštį pufiką ir stalus, va, tai aš, žinai, nes turi. Mišrai nepatraukia, kad matyti. Jo, turi, kad sėdėtum per stalą valgį, turėtų sėsti ir išsitėžti. O kai sukrinti... Tai vat, nu... Per mišrainės. Jo, grinai. Butelį vodkas patraukė. Žiūrim mes. Ir jos kažką... Nu, tai spėkit, ką mums spėt. Kas čia buvo? Spektaklis. Ne spektaklis, ką mes vaidinom. Aš nežiūrėjau. Ar rusiškai ar angliškai vaidinom? Žiūrėjau jūsų papus. Angliškai, jo. Aš, blė, tokia vis tris... Žinai, kaip ir lietuvų pamoka, kuri ne vienas knygos neskaitė. Sknyką nors. Taigi čia mūsų ta direktorė. Aik, tu... kaip nejau, blė. Man dėl bendrai tos situacijos. Jo, tie debilai su miksiukais ir vodkė, tos valgyti pridarė vaidinimą. Taip. Senė, ateinė, su zero expectation tokio ateinė, senė. O čia tave pasitinka, blėt, mišrainė ir tu galvoji. Ir ten galiausiai karšti patekalai eina, blėt, ir tikrai skaniai pagami. Mes sėdė, nesikirpė visą vasarą. Vasaras galas buvo, žinai, 3 mėnesius. Čia kur tai buvo? Blėt, kai Amerikoj dirbam vasarą. Aš buvau 2 vasaras Amerikoj, pirmą vienas, o antrą bus vien rugelį. Tai, bet jie man iš anksto, nu, grupiokai man buvo, mes 3 kartu varim. Tai, blė, esu ne šitas maistus, ta degtinė senė ten gerė, senė mus apgerė jos ta degtinė, ta prasme. Jo. Išvarė pas jūsų jodukais pistis, jūs ir likot su tais, blė, užsilankščiai šitom vietom, va, bakimbardais, užsilankščiai. Jo, senė, ir mes po savaitės į New York'ą grįžom, nes čia buvo visiškai pabaiga darbų, žinai, tai einam New York'e su lagaminais, pra mus jodukai eina, jis važiuoja, who is the Beatles?
Jo, vis sakėjom. Vienam čia atsiraikymai, tam tiesiai augo, a man čia, va čia, va, kasyti. Sen, aš atsimenu, kai, va dabar prisimenu mūsų tokius, kai aš save tokį prisimenu, mūsų tokius visi mes buvom tokie patys, kur man, blėt, panos 11 klasėj, ar ten 12, mūsų panas klasiokis atsimenė, esam gal išneikė, išvaro su vyresniais, blėt. Yeah. Ir galvo, ką jis ten, blėt, kurvo su vyresniais? Na. Ką tu kurvo su tokiu atsėdėjęs, su tais, blėt, bakimbardėliais? Su dviračiu atvažiavęs. Ar ten viršas su mašina atvažiuoja, paima. Jo, blėt, su BMW, blėt, atvažiuoja fioletiniu, blėt. Arba studentės dabar atvažiuoja ir jūs studentai, draugai, o ko čia, blėt, jūs varo ten bardakus su visokiais vilniečiais Ką su tavim kurva barakinį maušę veik, blėt? Nu, sėdė, vėsia pokė. Tai varam pas draugus, čia va, toks kaip plotas vyks. Nuomuojasi, pokėrį lošti. Sėdė ant sofą, sėdė, mes draugauja, už rankus susikabinti. Ja. Ir vien ranką kort ir, maišos. Ne, taip, va, žinai, kur taip buvo ta ir man. Ja. Mergai. Ja. Blėt, varam, nenori varyti namą? Tai palauk dargi, dar palauk. Tai žaidži, blėt. Na. Darėlė, greit varys. Nu, palauk, blėt, neužpisk, mati, kad pražiūs. Žiūrėk, nu, ramin, mati, kad pražiūs. Įjungi į dėliką, tai žiūrėk. Nu. Ką tu čia turi padėti dabar? Ką tu turi padėti? Oi, blėt. Aš imčiau Danę. Danė. Man arčiausiai lietuvių. Danė. Bliet, kol aš sušaudžiau, kas tu Danė? Švedė būtų zaibės, bet ne mano nosiai tikriausiai švedės. Per brangų? Per brangų, per... Bliet, Italija kokia. Italija, ši man mane, yra... Mane tai Landi Švedė yra apspjaus. Fun fact, bliet. Danė, mes buvom draugelis. Ir bliet... Žinai, pabuvom, ten buvom dvi savaitės, nu ir biškį užpiso azijetį. Ir pamatėm, gražios mergos atvarė, blėt, švedės, žinai, tipo. Ir mes kažkaip jau bandom su jom badrauti. Ir ten vienas toks buvo pripysis, ne iš mūsų kompanijos, ir šoka jisai. Ir jis, blėt, ten prie mūsų trinas, o mes bandom į jūrą telį sitrinti. Bet, nu, mes geras mergos, o mes tokie, žinai, blėt, raudonai degi, žinai, rankas nutegusios, taip šudinai irgi nesitrinti. Šortai plėšyti. Šortai žemiau kelių, žinai, kur tam blėtų. Aš su tuo pakabinamu, žinai, kur neperšlampom telefais. Tokį, žinai, kaip organizatorius. Kur paškanio atparašyta, turistas, blėt, grinai. Tai debilas visiškai. Stapkiam, senis, stapkiam, tos gražiai apsirėm. Ir tas bičiuks šoka ir mėta vandens buteliuką. Išmeta, žinai, taipa. Ir aš šoku ir geriu savo vandenį. Ir jisai paprašė vandens. Ir aš jam padaviau ir nesupratau, kad jis mes. Nes jisai pasiem buteliuką ir mėta. Išmeta, pagauna, šoka toliau, vėl išmeta. Ir, nu, kažkai čia jo dalykas buvo, žinai. Ir aš geriu ir neužsukau. Tas paėmė ir mes kaip tik šokam už to švedas. Ir jisai, jau matau mes tą, o jis neužsukts. Nematė, kad neužsukts ir aš galvoju, blė, bet jau, žinai, per vėl sustabyt. Ir jisai kaip metė ir vis vandu ant to švedas. Tu atsisuko ir aš šoku. Žinai, ir jisai šalia ir aš, aišku, mane pagalvo, kad aš iškvietę apsauginį, blėt. Apsauginį, sako, na, kas jau vandenį laistą. Sakau, nelaiščiau. Sakau, jisai sako, metę buteliuką, kol aš aiškinu į prie man. Vėk, tu na. Aš toks to plėzai. Senia, kiek čia paniekinimas yra? Pabuvau, pazarinus skandinas. Švedė kabino mane. Tai jie išvedė, bet... Nu, jie išvedė, ne? Nu jo, nes mane spėjo, bet, nu, blėt, Nu, tai aš įsivaizduoju, skandinavės ir tokios, kur negali suklysti prie jų. Žinai, laidų net leidžiu, blėt, kaip jūra. Kaip vikingai. Kaip vikingai. Laidų net leidžiu. Aš manau, kad išskirtinai švedės tokios yra. Kerštingos? Ledė labai jau myli save, žinai, tokie labai geros nuomonės. Danai, man Danai zibis, Kopenhagėlė, toksai, aš dabar džiaugiuos, kad Vilnius tampa po truputį mažąją Kopenhagą, dviračių takai, namukai ten ir panašiai. Tai. Bet šiaip tai svajonė, Italijai gyvent ir jeigu užsienietė, tai Italija, norėčiau Italiją. Bet gražiai seksualė tokia Italija. Ne, nu, ilga nosim, cezariška nosim. Jo, nes jis
Visas manis maža, be papų. Jo, pysas didelė pažiūrė garbanuota. Ujovai valgyti. Ujovai valgyti. Ubagė iš pietų Italijos. Kulniukė. Mafijozo, nušautų mafijozo daug kartą. Žmona. Šiam 8 metų. Seksiukė, kiam 8. Na, blė. Žinai, kur subinė išlipa iš jūros. Šlapim, mantelį. Išlipa iš jūros, šlapia maudinkė. Ir kabo triucikai, va. Jo, čia išdėkai. Ir šiknatė suminės, kai va, tik ir... Mamai, Italiam, blėt. Bet su ciza, seniai, visada. Su ciza visada. Ir su kraukšlėjus visada, blėt. Ne. Jo, balsas. Sarakėto balsą, va. Mentas, jie... Bambino. Vandė. Ne, gerai, jeigu man reiktų tada įsirinkti, aš vis tiek imčiau, blėt, azijetą kokį. Perauklėčiau ant lietuviškų. Afrikėti. Lydien. Šokti, blėt, visą laiką. Olimas gais. Blėt, išdrožinėtas. Aš galvoju, kam Lietuvoje būtų zaibys. Žinai, jeigu tu atsivežti moterį Lietuvą, kad jai patiktų Lietuvoje. Tai iš šiltų kraštų negali atsivežti. Iš Latvijos. Iš Latvijos, iš Ukrainos, iš Baltarusijos. Iš Bauskės jo gali Baltarusija. Nu va, iš tų visų. Iš tų atlikinių šalių. Tų. Už nugaros pasilikusi. Nu, ten kur... Ai. Straglina. Ta prasme, aš nekau, Baltarusija, Rusija... Rumunija. Rumunija, Ukraina, ne, Moldova, sen, iš Moldovos, va, kaip zaibys. Ten Moldovai, ten... ten jau damaged goods, kaip iš tos veisyklos. Genai hujoja, ne? Iš veisyklos pasimti. Iš Bulgarijos. Blemba, Bulgarija šilta, jau nieks nenorės. Važiuot, vėl. O Bulgarijos gražas šiaip? Blybė ten tas, manau, kad su ūsais. Nėra stereotipo, kad Bulgarijos geras. Ne. Man tokias bob. Žinai, kur kas šalia kalnų gyvena, 20 metų sueina skara užsiriš viskas. Žinai, seniai, Bulgarija, jo, kur jų pikas yra nuo 16 iki 19. Jo. Jų jau bob. Jo, jos, blėdė. Tokia 17 jau suaugusi, 18 jau pagyvenus, blėdė, 19. 19, visok, švirti. Jeigu neištikėjus. Jo. Jeigu neištikėjus. Pernoks, ties greip. Jos jau 20 su... jau papai, va tai va, kaip bananai, blėt. Plikom kojom virtas bulvės košė minko, kaip ispanės vynagės. Žinai, kur... Tai pro tarpų piršis bulvės. O, mano mėgstamiausias, blėt, šitas. O kojos tokios, kur po kalnus vaikščia. Taip. Su jodom panagėm, blėt. Šiandien gali kaip pažiūrėjai kopti kalną. Taip. Su nagais tiesiog. Ir nedžiogas, taip į darbą vaikščia. Blėt, kokios juodos kojos, bet šiandien bulvės košių, blėt, išsivalys. Ai, ja. Mes esam realiai bulgarai, tik tai Vilniuje to nematom. Bet 5 km už Vilniaus jau. Tai, visur Bulgarija, blėt. Visur Bulgarija. Bulgariškas dušas, žinot, kas yra, kai nesiprausi, tik pasikvepini, seniai. Bet supranti, kad apie mus taip šneko vakarą. Tai aišku, bet ir tegu šneko, nes taip ir yra, blėt. No. Pažiūrėk, pasižiūri kokį nors ten šou, British Bake Off, žiūrėjom, blėt, Ir žiūri, žinai, nu, visi, hello, this week we have new participants, žinai, ir žiūri, blėt, sako, gilminė, stop, duoji, būsi lietuvė. Hello, my name is Ugne. Blėt, nu iškart, matai, tas toksai, nemok, pilkumas. Fake taxi buvo ta viena, I'm from, ir tokias, žinai, įlipu visos tokias, blėt, britų tos tokias kurviškos devinkės, tokias, žinai, nu, be make-upo, blėt, 4, Bet make-up užsideda gepardinę tą You wanna saw this? You wanna saw this? You wanna see my TV? Tam, blėt, senik užtokia. Look. Senik. Ir sėdi tokį vieną, blėt, smailų nosim. Blė, nebus lietuvė. I'm from Lithuania. Lithuania. Marijampolė. Bet matys iškart lietuvaičiai tas, sakau, pilkiukai. Turim pilko geną. Atsimeni, senik, mes New York'e nuėjom centriniam parke pasidėti. Eik su nachui.
Aš niek, žinok, blogiau jaučiau. Pats nejaukiausi moment, blogiau negu kai Rusijos mums spektaklį vaidina. Kur taip, aš nežinau, nuo ko pradėjau. Aš pradėsiu nuo to, kad mes susimantėlį. Varom į centrinį parką, pikniką pasidarysim dviesi, atsisėsim. Nes mergos ten vaikščio, fotkinos, jos ten... Darė Sex in the City kelią. Turą tam. Turą. O mes davai varom į centrinį parką, pasiemam kažką atsigert. Džendelis susirganizavom. Kažką, žinai, tipo, pasėdėsim New York'e. Nuvarim, prispirkom tą maistą, einam, ne, tą centrinį parką, gražiai, didelė pieva. Atsėdom kažkaip, atsėdom zybys, nu, čia va, po medžių zybys. Ir kuo ilgiau sėdėm, tuo pradeda daugėtų New York'iečių, vakarėjai, žinai, pradeda eit su tais languotais pledukai šalia mūsų dedasi, žinai, tos pintinės, kur Tom and Jerry pyzdindavo. Mūsų atsėda du gėjai bičiukai. Ta languota, tas atrodė piknikas kaip per gus žaidimą tą. Visi, kaip Tom and Jerry, žinai, atrodė daug. Bet kaip per tą žasų žaidimą, aš tu nukai trikampį viską susinė. Senė, aš nuėjau... Stiklinės taurės, rosėjais įpylė. Nes negalima gerti iš butelio, žinai, tipo, butelis įsuktas, gražiai, žinai, jie į tas vienkartinės įsipila. Pasidalina ir mes seniai už jų sėdim ir tokiam šešėliu ir kaip gremlinai, blėt, žinai, ten žmonės vatuoja salį. Aš visi apsirengęs, tas adidas, sūsiais. Aš tai šudinais plėšitai šortą. Tokie, kurių seniai jau jie nupirkti plėšitai, bet dar labiau suplyšo ir jau šudinai atrodo. Nepasėmėm jokio pleduko, aš pasėmėm Whole Foods, suplėšiau maišą ir atsisėdom būdant vieną maišą. ir sėdim, aš šonkulių nusipirkau. Aš nežinau, kodėl aš nusipirkau didžiulę paką šonkulių, atsidariau ir jie sumaišyti buvo į vieną tą su daržovėm, košę ir šonkuliam viršaus. Kai susidėjau, atrodė gražiai, bet kai valandą panešioji, ten viskas persimai. Ir šonkulį pasiemus šonkulį į bulvį, nes į rankinę pasiemus į bulvių košę. Flintstonas, blėt. Sėdim tam parke po medžių, bet tokie, žinai, visi žiūri mūsų, o mes jau visi juos pradėjom žiūrėti. Bičiukai atbėgo, blėt, be maikių, tokie ten su dvirka ar pravažiaja, prabėgė, tokie. Tai mums, žinai, mes hobitai tokie dublėti. Tai visi, ir mes sėrim su mantelį, sėrim tu maistą, jau, žinai kur, turėjom maistą, biškį valgėm, kažką gėrim, pradėjo visi eit, pradėjom nebevalgyti, nebegerti. Alų gerėm iš bunkės, tiesiog alų, kur Lietuvoje negertum, ir New York'e randies, gėrė alų iš bunkės ir... Na, ir neturi jokio kito. Nepagalvoji nusipirkti vienkartinę starą. Kur pasimaikė, nusėmė į maikę įviniojai bonkės, iš maikės. Būtumėm labiau New York'iečiai atrodė, negu tada. Ir sen įsivaizduok, maistų pilna. Mes ir nieko nevalgom, nes gėdų, blėt. Pasiėmėm tą maistą iš šiukšlėdė, ženakui, iš to parko, kuo greičiau. Nuvarėm atsisėdomi kažkokį gaisrininkų kabaką. Airiš pabą. Atsigavom, nakui. Čia airiai, čia debilai žiūri kažkokį... Salotas su česnaki, su ranch sos, žinai, atnešė tų salotų. Tai bys, va čia mūsų. Alu, leidžiam karoštį. Išsitiesim. Bet, na, o dar parūkė buvo, man ta paranoja tokia. Aš myštų išsimaniau, einu, blėt, žinai, kur nori supermyšt, paranoja kažką nesąmonė, nebežinai, ką čia daryt, įėjom į gaisrininkų tą kabaką, ten vos radau, atsistojęs tamsoje, žinai, nu kur jau tiek nori myšt, neberankti, kur veikti, na, nežinau, ką daryt, tą vyrį trauk, kastuoja, atrodo, nusimyšti ten drebi, kur neskubi trauk, kur visus tabdai myžalą ir pamyšti. Ne, nu ką, neskubi, jau ten, nu viskas, jisai, nu žodžiu, visus experiences. Ar skaitom dar po vieną laišką? Tai reikia, nes dar apie maistą pašnekėjom. Reikia Meat and More. Tiksliai, šonkuliai, visi kiti dalykėliai. Grįžo antram sezonai mūsų Meat and More. Su naujienom grįžo. Tu gavai siuntinukai? Gavau, kepiau. Ką kepiai? Dariausi kukurūzą, bulvytės ir plėšytą kiaulieną su barbekiu padažu. Labai gerai. Kažką kitą gavai, mes kitokį gavom. Aš gavau karką, gavau šonkulius ir gavau naujieną žandukus. Blet, žandukai buvo... Top. Buvo amazing. Aš vaikams sumaitėjau. Tai vat jų naujiena yra žandukai ir Meat and More galite online užsisakyti. Yra netgi dabar dar daugiau naujienų, kurios yra skirtos ne tik tai mėsėdžiams, bet ir vegetarams. Pavyzdžiui, kukurūzą aš ten dariausi. Labai geras kukurūzas, o aš gavau karką, gavau žandukus ir gavau jautinų šonkaulius, kuriuos šiandieną kepsiu. Bet karką mes kepiam su manteliu, su agurkėliais mamos, bulvytėm tom, karkytė. Bulvių košė šeiminė.
link, gaspadoris padarė. Jo. Vaikam duoda žanduką plėšytą. Nu va, vaikai, imkit guliašą ir man, tipo, kad neišduočiau, kad žandas, nes pasakysiu iš vaikam, kad žandas nevalgys, ne? Jo. Nesupranta, ką valgo, bet jeigu kažką išgirsta... Jo. Ne, aš nevalgau žandų. O, nesivalgys gyvenimą. Nevalgau žandų. Ne, nenoriu. Jo, turi sakyti mesytę, aš tai iš jis sakau, mesytę. Ne, aišku, mesytė. Smulkiai. Bet karka buvo gera. Karka labai gera, ne. Nu viskas gerai, blemas šitos bulvytės... Bulvytės, kai užmarinuotas, ten skaniai kvepiamas. Ten nereikės skust karkas, paėmik tą kalą. Ir mėsą. Kojinė išsimaun. Labai, labai skaniai. Tai va, per kitko. Galite surasti Instagrame. Ir jų puslapyje. Internete meetandmore.lt, meetandmore.lt Facebook'e arba meetandmore suraskite Instagram'e. Per visur jas galite pasiekti. Vištiena yra iš pernai metų, ne? Taip. Turėjo dar kažkokią naują. Vištienos krūtinėlė, man atrodo, yra nauja. Nauji produktai yra jaučio žandas ir vištienos krūtinėlė. Taip. Krūtinėlė gerai. Tai užsukit, meetandmore.lt yra naujienų ir vegetarams ir netgi vegan. Jo, tai ką gaunat jūs tą mėsytę, ten kai ką, pavyzdžiui, jaučiu žandus, paėmė supakuotą tame vakume, jį aš įdėjau į beveik verdantį vandenį ir palaikiau 15 minučių ir jisai sušilo ištirpo. Savo sultise, jo. Ten ištirpo jo, tas rebaliukas. Ten viduj markyčių tas, markyčių įpjaustą. Aš trumpai, esmė ten yra tokia, hebrytė ruošia ir paruošia jums, kad patiems nereikėtų, jeigu skubat arba turit svečių, įvairiausių paruoštukės, kurie jie ruošia tokias, kur reikėtų dabar daryti 4 valandas, kaip plėšti žandai, plėšti tą kiaulieną, karką ir panašiai, kur užtrunka 4 ir daugiau valandų gaminti, bulvytės, ten skust, virt, rinkt, marinuot, daug labai reikalų. Tai jie visus tuos didžiuosius darbus atlieka už jūs, po 4 valandas viską gamina savo ceche, ar ten mažoji toj virtuvėliai savo, tada gražiai supakuoja, įvakuoja, kad viskas laikytųsi keletą dienų, jeigu jums reikia, įdeda papildomai prieskonio ir įduoda jums su visais mažais gražiais receptukais, kaip ir kada, ką reikia daryti. Važiuosim, balik. Už tavo nugarą sen, tai... tokie vaizdai. O, blė, tiek. Jo, ir įsivaizduokit, jūs dabar grįžtat namo, tiesiog pasiėmė visą krepšį arba užsisakot namo, kad jums atvežtų, atsidarot, užšildot orkaitę, einat į dušą, persirengt, viską įmetat bulvytės, kukurūzą, įmetat va taip va gražiai pavyzdžiui ten kokią nors karką, kol nusiprausiat, svečiai atvažiuoja, visi skaniai valgo, sako, čia jūs pasigaminot. Tai aišku, pats padariau. Aš rekomenduoju, užsakykit vištą, užsakykit žandus. Ir bulvytės. Į bulvės būtinai ir dar karką, žinokit. Karką. Šitais tikrai neprašau. Viskas dvaro su padažais reikalingais, nieko nereikės pirkti papildomai, tai tikrai išbandykit man vakar kaip tik Instagram'e kažkoks, net nežinau iš kur kaip jaustų, žinai, atrodo. Gaminau, sako, iš kur galima gauti, tai parekomendavau, padėkoju, sakė labai liuks. Cool, meet and more. Ačiū, kad esat. Laiškas, kurį mums pristato, būtent mūsų bičiuliai. Kuris... Tu skaitai ar aš skaitau? Tu turi vieną, ne, laišką? Tai gali skaityti, jeigu nori. Ar jį kalė, ar aš padlą, bičius rašo. Nu, davai. Tinka toks. Labai geras. Davai. Sveiki, vyručiai, noriu padėkoti už nerealų kontentą. Tai vat pradėsiu nuo to, kad draugams su mergina apie 3 metus, pažįstami apie 10 metų. Viskas buvo fainai, bet vėliau prasidėjo visokie pykčiai ir visos kitos nesąmonės. Per visą draugystės laiką vis svajojom apsigyventi kartu, bet vis nesigaudavo, nes vis atsirasdavo papildomas išlaidos, tai kelionės, tai kažkokios progos. Čia kaip up filmukė, žinai, kur taupa, taupa ir, ir neišsprenda. Padangas sprogo, karočiu. Ant krioklių gyvent. Nu. Bliat, kaip liūdno pasidarė. No. Pats, ta prasme, nesu matęs liūdnesnės, kad verkčiau per pirmus 5 minutės. No. Nu, ašarą tikrai išbėgo. Gerai, vėliau cesiu. Tai kažkios progos, kurios pareikalaudavo nemažai pinigų. Galiausiai prieš 1,5 mėnesio apsigyvenome kartu. Pirmą savaitę praėjo sklandžiai, o tada jau prasidėjo nesąmonė. Savaitę. Ilgai dar. Kur dar sakyti, nu, 3 metai buvo zaibys, bet dabar 4 metai. Jau ties ketvirtais metais pajutau, kad jis keičiasi. Savaitę, na, viskas. Ne, per savaitę aš jau norėjau nušauti. Jo, asilo. Paminėsiu tai, kad iš
mano pusės jokių draudimų dėl pasilinksminimų nebūdavo. Galėdavo jį ir su draugėm išeiti, ir su kitais bernais pasilinksminti. Bet vienintelė sąlyga buvo, kad nemeluotų ir visada pasakytų tiesą. Čia mamas, mamas sąlygos, žinai. Sakyk, narkotikus vartoju, aš nepyksiu. Nepyksiu. Bet sakyk, kodėl akis tokios ir su ko? Kas davė? Kas davė? Ir jau viens, viens, tu surink. Jo. Kalbėk, sakyk, va dabar gydytojui, ką darėjai. Tai didžiausia klasta, tu tiesam, pasakyk, aš nepyksiu. Nes aš tiesiog nervinsiuos. Žinai, tu, aš, gerai, tu būk su tais draugais, aš tik nenoriu, kad tau, nu, dėl saugumo tiesiog. Jo, ar nebūsi netyčia su to Jonu, pysliu. Jo. Aš retai linksmindausi, kartą į pusę metų tik su draugais išeidavau kažkur, nes daug dirbu. Ir štai atėjo lemtingas savaitgalis, kai ji planavo keliauti į miestą su savo drauge. Aš grįžau po darbo namo, jos draugė sėdėjo ir gurkšnojo kokteiliuką. Paminėsiu nealkoholį, nes kitaip negalima. Galit, ką norit grūti. Žodis alkoholis gali. O jį ten ruošiasi, puošiasi, kad tik kuo greičiau išbėgti iš namų. Paklausiau, kur keliaus, pasakė, kad va į miestą į kokį nors klubą. Galvoju, viskas ok. Išvažiavo jos tūsint, galvoju, pračekinis, kur jos randas. Va. Žinai, ble, tik išėjo, dar laiptinant slip, nu galvoju, na, šiaip ant durniaus pažiūrėjau. Varau už paskos. Įsisėdau, pamiršau visus darbus ir 2 valandas žiūrėjau. Kur trekinau. Jo. Per Find My Friends. Ir žiūri, vis pirma, nahui, jūs turi šitos Find My Friends su savo antrom pusim? Ne. Vat šito nesuprant tikslą, kad nenužudytų jos. Sen, jeigu tau jie rodo kažkur miškė, tai tau nebepadėsi. Tai tas kaip ir nuplaukė jau, žinai, tipo. Kažkas kitas jai padeda. Jo. Blet, uždariau. Tai, ai. Ir žiūriu, kad visai jį ne mieste, o pas mūsų buvusi klasioką, kuris nuo mokyklos laikų dar jai įsimylėjęs. Pamatęs žiauriai supykau, kad jį man melavo, ten pasirašėm, pasipykom, viens kitą pasiuntėm ir tvarkoju. Nu, ir tvarkoju. Taip jau. Eik davai. Nu, tai įgė smagiai. Tai davai, eik nau, tau pasibūk smagiai. Gerai, pačiau bybį. Iškraustis, blėt. Jis žinojo, kad kitą savaitgalį dirbsiu ir klausė, na čia suplanavom važiuoti kaimą. Du bičiai iš praeito vakaro ir jos draugė. Ar važiuosi su mumis? Vėl galiausiai apsipykom, nes jis žinojo, jog aš tikrai negalėsiu važiuoti ir tas bičas vis atgirtas bandė prie jos lyst, o čia dar važiuoja su nakvynė pas ją į kaimą. Okei, okay, blėt. Blėt, kaip čia su... Jau toks vargas, blėt. Pasakiau, kad jei jį važiuos su jais į kaimą, tai mūsų santykiai tom ir pasibaigs. Neviniojant žodžiai vatą, jį išvarė su tais bičiais links. Blėt. Ultimatum. Blėt. Kur ultimatum. Žinai, ultimatumai ilgai viskai jie veikia. Jo. Žinai, o kai... kai... Vapšie pohuje. Na. Čia kaip su Rusija dylint. Na. Tai atitraukėt savo šarvuotą techniką. Gerai? Ir to pačiu. Na. Išaukai skanderį kokį. Aš putojausi. Po ginčių pusę savo daiktų išsivežė pas tėvus, bet truputį pašvelnėjai situacijai, po truputį pradėjom bendrauti. Kars nuo karto atvažiuodavo pas mane arbatas išgerti. Na ir sumašiau savaitgalį su draugais pagrukšnot. Skaidrą pasikeitė. Arbatą išgerti, pasikviečiau, savaitgalį su draugais pagrukšnot. Pasikviečiau prie jų ir savo buvusią merginą. Čia kita. Nes kažkaip seniai nesimatėm, galvojau būtų fainai, jei ir jį užsuktų. Savo merginai apie tai nepasakiau. Specialiai tai padariau, kad išlygint situaciją su jos šioje malimu. Su eks mergina nieko nebuvo skliaustai. Bet mano dabartinė mergina pamatė Instagram'e story, kad ji pas mane namie buvo. Tai kitą vakarą po mūsų išgirtuvių mano mergina atvažiavo surinkti daiktų, pasintė mane kuo toliau, pasintė mus ir, kaip žinai, tipo... Bazė, jo. Praktus duot, va. Jo. Pašol, nahui. Ir pasakė, kad su manim daugiau nieko bendro nenori turėti. Jau čia prilyksta išdavystė. Bet aš nesuprantu, jį panašiai pasielgia. Bet pagal ją čia normalu, o kai aš tai pasielgiu, tai čia jau uždavystė. Jau. Tai vat vyrai, norėčiau paklausti, ar aš padla, ar jis žertva. Užmiršti viską, kas buvo ir bandyt taikyti. Ne. Ar velniop viską ir ieškot kitos merginos? Truputį vaikišką staciją, bet vis tiek norėčiau sužinoti jūsų nuomonės. Atleiskit, kad toks ilgas laiškas. Bet... Blet, Hebra per sudėtingai gyvenat kažkaip. Aš žinai, skaitau kas... irgi, man bet... toks jausmas, kad labiau tas čiuvas yra boba negu ta boba. Žinai kas yra? Ar aš padla ryžį, ar tva abudu, blet. Abudu verti, blet. Abiejų titulų. Abiejų titulų. Man
matosi, žinai, kaip man taip atrodo, mergai atrodo visiškai dzin ir pochų, tipo, ant to čiuvo. Tai jinai, tipo, ten, žinai, pasipagyveno šiltai, nes gerai chatoj, žinai, būna, susiranda berną, kuris turi gerai vietoj chatą ir vežioja ją su mašina, bet pystis mėgsta ir su visai sen, tai nesiparina. O jisai toksai, kur, tipo, ne šansų, kad taikytis, bandyti. Pamatys, jinai pamatys senė. Normalesnį kitą berną, jisai tik tai biškį dėmesį per išpusį nachui. Taip. Aš tu padlą ne dėl to, gal kaip tu gal galvoji, kad tu padlą, kad ant jos supykai. Ne, tu padlą ne dėl to, kad ant jos supykai, tu padlą, kad, blėt, kad po padu, blėt. Nu, ne po padu, bet niekinis, nachui, šitoj situacijai. Dar klausit, ar su jie taikyt, va čia grįdai tą situaciją, kur tai ką, merga pridirba ir bernas, ką aš galiu padaryti, kad ištaisyti šitą visą. Taip. Nieko. Šitos santykis pagarbos yra nulis į tavo pusę ir jeigu tavęs negerbė žmogus, tai ir viskas. Ne, sen, ir koks, jeigu bernas pasikėti kitą mergą, kaip ten kažkur dar į pagerbę. Sen, įsodyb, dabar man aistė pasakytų varas kažkokį, blėt, klasiokų, buvus, kur ją kabino, įsodyba keturiesią varą, apie ką tu išneki? Kas čia yra per santykių, blėt, modeliai? Aš nesuprantu, kiek tam bičių metų? 2? 21? Blėt, pažiūrėsiu, ar yra fatkelė. Nu, blėt, žinok, ne 19, tikrai. Aš tau, žinai, kaip pasakysiu, nepamirškim visada, kad čia yra jo versija ir jisai čia išgyvena santykius. Aš galiu pasakyti, kaip iš mergos pusės tai atrodo. Sėjom, blėt, mergo, žinok, gyvenau barakę, bet susiradau tokį durnelį dabar, kuris mane vežioja. Pagyvenu pas jį, blėt, žinok, už chatą moka, man už nieko nereikia mokėti, vežioja mane po restikus, su mašina pavežioja kažką. Nu, bet žinai, aš kai noriu, blėt, aš kur noriu su draugiam išeinu, su kuo noriu pasipisu, grįžtu. Būtų, aš nebūs. Ne, aš apie ateitį negalvoju. Nori ženytis su juo. Tu tuo durneliu ženytis, ne o ką. Žinai, kas man yra keščiausia, aš su blėt su panom, kaip anksčiau pakalbėdau, kai dar 19 met nieko nesprasdavo apie santykius ir labai mėgdavau, kai mergos man papasakdo iš savo varpinės, kur Anglijai, blėt, aš grįžtų tas Anglijas, Amerikas, bet daug įspūrų. Nutiko, išgyventa. Tai gyvenu pas giminės ir ten gyveno tokį tolimą giminaitę. Pana, irgi atvarė Angliją užsidirbti. Ir jis sako, turi bičą, jau 2 metus gyvenam ir su ai, tai jau čia planuojat. Ne, aš su jo tikrai neplanuoju tai ties kurt. Ir aš tada gal, pala, tai tu gyveni 2 metus su bičiu, bet tikrai neplanuoju sabūti. O jis žino apie tai? Ne, nežino jis, kad aš neplanuoju. Aš būnu, kol man, tipo, patogu. Būnu su juo, bet... Kol geresnį variantą. Bet tik jo, kol geresnis variantas atsiras. Sen, aš net negalvau, kad čia yra option, kaip bičas. Dabar, prasme, jeigu aš jau merga, aš į merga bybį įkišu, jau nebesiskirsiu turbūt aš. Šiandien. Ne, kažką... Kur jau iki vestuvių, antras etapas yra vestuvės. Kažkaip net, jeigu tu būni su merga, nu, aš nešvaistyčiau laiko panais, kurie aš neįsivaizduočiau. Aš netgi senai, kaip tu sakai, va, birkos nekirždavau, nes bijodavau nuvilt žmogų. Žinau, kad papisiu ir su jie nebūsiu, tai na, aš ten nelėdų pistis tada, žinai. Bet jeigu aš žinau, kad man nepatinka ir aš noriu su jie būti, tada tu, nu, taip, pradėdavo santykius, žinai. O ten jau nutrūksta, taip, dėl kažko. Žinai, nu, taip, susipyksta arba ten supranti, kad nu, nėra meilės ten. Ar... Šiaip, kaip žmonės gali klausyti, man dar čia bandyti, nu, sen, jau turi jaust savo žmogų, nu, jeigu yra, arba tu jauti, kad tavo... Galda pabandyti, blė, tokį, aš suprantu, jau čia net nesąmonė būtų, jeigu vėl susipyksta. Ne, jaučiu, dabar man sė, jaučiu, net nesąmonė. Jo, būtų, nes, ir geriausiai, kur tu visi pritarė, ne, nesąmonė, ne. Ir kitą dieną matai su ją. Reiškia, jo, vėl baigšt. Arbatas išgerblė. Jo. Žinai, aš taip pasakysiu. Aš taip pasakysiu. Jeigu tave biškį merga, tavo, ne tai, kad tave išduoda, bet tavo pasitikėjimą numuša, vat kaip šiuo atveju buvo, nebūtinai gal pisas jo, bet tai to lygu, blėt, išdavysti, nes tai biškį tavo pasitikėjimą sugadinoje, ne? Nu, tad nebegali po žmogų pasitikėti. Sen, merga, jeigu aš, jinai, žiūrėk, sėdėjo mašinai, varom į sodybą visi, jo, varom, davai į sodybą, pala. Žinai, kada varom? Varom tą savaitę, kai jie vis dirbs. Jo, aš pasakysiu, jam nenori, nevažiuok.
No. Nu, žmonės taip paprastai kažkaip. Ja, ja. Mes varom, nori kartu varyti? Nu, taigi žinoja, kad man į darbą eit. Ai, ne? Žinoja, suka, kad man į darbą varyti. Ta prasme, nėra jokių santykių. O pala, ką jisai darė, kai jinai... jinai... Parašė žinutę, pasiuntė naką, susipyko. Jo. Ne, bet jis irgi fruktas maladės, paskui atkeršijo, pasikvietė buvusią. Kas čia, blėt, per vaikužai? Nieko nedarė, tai reikėjo padaryti. Nu, tai bent jau būtų kažkiek laimėjus šitoj stacijai. Nereikėjo padaryti, nesinaudok, blėt, kažkoje panele. Vaikų žudimas. Ne, aš noriu, jeigu atėjo tavo buvus ir nori pasipisti tam, tai kodėl tau nepasipisti? Jo, jo. Čia toksai vaikų žudimas, ne? Į mane įskaudino, tai aš paskaudinsiu. Ką tu skaudini? Čia blėt, sen, kiek yra žmonių, aš žinau, kiek yra žmonių, kurie gyvena, blėt, aha, žiūrėk, aš dabar vat su tuo bernu esu, nu, apie mergas ir bachūrų šneku. Nu, tarkim, aš esu su ta merga ir aš dabar, viskas mums gerai, bet aš dabar turiu tokį planą sugalvojęs, nusamdysiu savo draugelį, kad jisai ją pačiešė. Fake anketa, blėt. Tu debilė, blėt. Nu, tai jeigu myli, gerbi tą žmogų, nu, tai ne. Pasitikė. Nu, pasitikė. Nu, tai kam tu kaišiai tam žmogui pagalius į batus? Visokių testų prigalvoja, įvairiausių išbandymų, kur ir eina per savo gyvenimą, seni, ir pisa savo gyvenimą kiekvieną dieną. Testais, ai, tas ant manęs kažką sugalvo, aš dabar taip nedarysiu, nes čia mano strategija, aš eisiu į pasimatymą, bet būsiu bitch, nes jisai mane, nu, kad mane siektų, nu, nieks nesieks. Aš galiu pasakyti. Būk žmogus, paprat. Aš galiu pasakyti. Aš esu turėjęs tokių santykių, seni. No. Aš esu turėjęs tokią mergą iš Kaunietę, kur jau tokius va, testukus taip pamėtydavo. Blet, vieną kartą, antrą kartą, jau su norpa žvengiam, ką čia išdarinėja, blet. Paskui vakare ten guli pas pysę, gulinti po šnekasi kažką. O pasakyk, o kodėl aš tu patinku? Blet, žinai, aš taip atsisakau. Tiesą pasakyt, jo, tu manęs neužpisi. Žinai, seni, ir jinai ten draugiam paskatos draugės, paskui, žinok, jisai taip, toks buvo atviras su manim. Žinai, kaip vyras, aš žinau, kada klaust, vyras po sekso, jis apsinuogina, žinai, jis būna labai atviras. Ir aš jo, kiaušais vyras atviras. Paklausiau. Po riešutinis atvirumus. Ir žinai, ką jis atsakė, aš to atsakymės tikėjau, bet buvo labai geras. Aš jo neužpisu. Čia labai gerai. Seni, tipo... Tai jos išlašimus. Jos taurė, blėt. Trečios vietos taurė. Užsidegė trofėjus iš kart, kaip PlayStation'e, kairiam kampe. Aš tai galiu pasakyti, visi šitie žaidimai yra... Vyksta pradžiai. Aš irgi turėjau mergų, su kuriom tokie vyko žaidimai kažkokie. Gal ne iš mano pusės, labiau iš jų. Aš pats nesiveldau. Bet su nei viena iš tų panų, kuri va, toks tipo, dirbtinas emocijas sukeldavo, nei su viena nieko nesigavo. Su Aiste... tikriausiai gyvenime dar nelabai ir gaunasi dabar. Su Aiste nuo pat pradžių. Nu, ta prasme, nebuvo jokio, kad kažkokį aš dabar, ai, tu tą padarė, aš tą padarysiu. Ta prasme, viskas taip, ir turi viskas natūraliai būti. Neturi santykį, neturi būti sudėtingas dalykas. Jo. Reikia daug darbo santykiam, bet tai neturi būti sudėtingas. Bet, tai turi bet būti... aš orol kaip pritariu. Vat jeigu jau užpisa žmogus, kelmet gal nebėga. Jo. Ne, jeigu tu jau tą įsidėjai, žinai kas yra, kai tu tarkim pradraugauji kelis metus su žmogum ir pradedi galvoti, blėt gal skirtis ir kai tu tik įsidedi šitą mintį, viskas, nebėra kelio atgal, tai ir tik tai va, tiks laikrodis. Sakai, tipo... Laikrodis, kada įsiskirsi, nes jeigu tik pradedi galvoti... Kiek maždaug turiu pratiksėti? Nežinau, kiek vienam skirtingu. Tai žodžio būdų, blėt, grybai esat, bet dar gal nežinau, gal dar su metais suauksit, bet reikia keis požiūrį, biškį santykius. Visų pirma, tavo seniai reikia biškį... Nebijok pasakyti, bobai, viskas, dan. Nieko nėra, niekas moters net baido, kai merga žino, kad blogai kažką padarė ir tu per greit atleidi jai. Iš vis atleidi. Esmė, kad ir baig trintis tarp tų pačių skudurų. Buvusio draugelio, nes mes toj pačioj hebro, eik. Buvęs klasiokas, čia buvusi merga, seniai, eik, viskas, tu siūs Tinder ir klasiokai, skurva. Kur godo sabutydės tas fanas. Tik pirmin, mergos, tik į priekį, mergaitės, tik pirmin. Pats nevyriškiausias vardo nešiotojas. Ryškiausia vardą, ryškiausia nešiotojas. O, blėt, norėjau kažką pasakyti. Jo, apie tos klasiokus, apie trinytis, tai pačioj hebrų. Va čia va būdavo tie laikai, kai būdavo 21 metai, nu, jūs gal jau 2 mėnesių geriau judėdavot, aš dar gyvenu barakė. Tarp klasiokų. Ir kai, žinai, kai, tarkim, yra vien, dar Tinderių nebūdavo.
Nu dabar lengvas surasti naują pažintį. Tada į barus nėra babkeit. Ja. Ir žinai, kai nėra neturi nei vieno barus. Kontakto, ką dabar galėtum kabinti. Turėjai, žinai, kai zaibys, kai yra, tarkim, dvi mergos, ir kurios tau patinka, ne? Ir tipo, bet kurie gausis zaibys, nu einis vienas sustikt, nepaja. Pizdu, raselą liko. Eini su Rasu stikt, ten jau su biški geriau, penki pasimatymai, nieko nepaja. Su Raselu pasakė, nebenori, tipo, nebesustinkam. Ir tada sėdi ir šiudiniausiai bernai yra gyvenimo etapas, kai nėra nei vienos panos, kuri net tau biški patinka. Kuri net nėra jokių ateities prošvež. Ir tu nežinai, žinai čia kaip gyventi nežinant, kur valgys kitą kartą. Iš kur, ir kur mėgosi, ir kur valgys, kaip pabėgėliu būt, žinai. Yra bent jau atsiremti, yra labai smagu, kai yra bent atsiremti kažkokį, kad ir net long shot, kur vieną kartą matėjai bare, bet žinai, kad jin dirba tam bare, žinai, kad nais kitą savaitę taip dirbs, gal kažką pafirto, bet gal kažkas užsimeks. Bet kai nėra nei vieno to, tai yra labai, labai, va, tas dugnus. Aš... Jo, tada atsidarai, blėt, sandėliuką ir valgai grįkius. Nu, ne, ne, blėt, sen. Nu. Nereik. Vištienas, kur ten yra. Klasika, blėt. Dar paskai, ar jau baigia? Paskutinį, nu, jau aš norėjau persidukę. Davai. Gerai, čia kažkas panašaus yra, ta temytė vadinasi, ar bandyti kabinti savo simpatiją. Sveiki vyrai, būsiu labai banali, moteris rašo, būsiu labai banali pradžioje, laiško pagirdama jūsų podcastą, bet jis tikrai puikus ir be abejo norėčiau, kad jei skaitysite mano laiškam, nuo vardo paliktumėte puslaptyje. Niekada nesam nei vieno vardo atskleidę ir niekada šito nedarysim, būkite ramus. Bent pasirašot. Norėsit, jo. Situacija yra tokia, kad esu 25 metų vieniša mergina, turiu puikų darbą, jame ir praleidžiu didžiąją dalį savo laiko ir vis dažniau pagaunu, galvojant, jog darbas yra viena iš didžiausių mano gyvenimo laimių, nes jame galiu save puikiai realizuoti. Tačiau grįžus namo, neapleidžia tas mažas vienatvės jausmas. Šis vienatvės jausmas dažnai ir veda į pažinčių portalus ir vyrų paieškas. Ne, nemeluosiu sakydama, kad esu šventa mergina ir einu su vyrais tik vakarienės ir nieko daugiau. Esu turbūt labai puikus fuckboys moteriškos versijos pavyzdys ir to labai net neslepiu. Nes išpisus pusę Lietuvos, bet nesu išpisus pusę Lietuvos, bet still, kaip panai, manau, kad turiu nemažą body countą. Bet vyru esu pasitikinti, drasi ir tikrai nebijau užlipti pati, jei jau labai norisi. Tačiau būna momentų, kai pradedu galvoti ir gailėtis, jog esu tokia truputėlį pasileidus pana. Ir jog tai galbūt atbaido vyrus nuo rimtesnių dalykų su manimi. O tų rimtesnių santykių jau norėčiau. Dalykas, dėl kurio rašau, tai yra toks vienas vaikinas iš bendros mano draugų kompanijos, kurį atradau lyg naujomis akimis. Mes esame pažįstami ne vienerius metus, tiek jis, tiek aš esame matę buvusias mūsų antras pusės ir niekad kaip į vaikiną į jį nežiūrėjau. Tiesiog jis buvo labai gerą humoro jausmą turintis pažįstamas. Bet... Vieną kartą, kai mes susitikome, nežinau, kas man jie pasidarė, bet lyg pamačiau jį iš naujo. Atėjo labai gražiai apsirengęs. Ir aš taip žiūrėjau į jį ir galvojau, nu, ble, piščiau. Kaip, ble, kiek mergom reikia, vat, nedaug, ne, iš tikrųjų. Nes jau, mums jau labai daug reikia. Aš važiuoju su mažinė, važiuoju su mažinė, septyni, ble, daug mergės, kad piščiau. Jo. Ateitų iš mūsų kokia nors pažįstama, kur side boob. Na, tas. Viskas. O pala, kaip kiek, o tu draugė, kodėl aš tavęs ne... Pala, Sandra? Jo. Aš atsimenu, mes tikrai esam bendravę. Dovilė, ne... jo, čia aš jūsų Dovilė buhalterė. Aitų čia ta Dovilė? Jo. Aitų ta Dovilė? Dovilė, Dovilė? Dovilė, mūsų, ble, Dovilė. Ir čia mums kirpai, ble? Ne, tiesiog užsidėjau dabar, jo, iškirpti. Ai, okei. Pradėjau pastebėti, koks jis yra rūpestingas, žinantis, ko nori gyvenime, toks visiškas husband material. Visiškas husband material. Ir nuo to karto viskas. Šalia jo pradėjau elgtis, nu kaip adaptuota. Nesugebu pasakyti kažko protingo, pastoviai kikenu, kai debiliukė. Išraustu, nuleidžiu akis, jei jis pažiūrė, atrodo, kad širdis sustos. Ko niekad nėra buvę šalia kitų vyrų. Poro kartų, blėt, girta, esu jam ir parašius. Visada į žinutęs jis sureaguodavo, kad ir vidurį nakties. Tačiau viskas tuo ir baigdavosi. Norėčiau su juo nueiti pasimatymą, pabendrauti ir dviese, bet bijau kviesti. Man žvelgiant iš mano perspektyvos, atrodo, kad jam tikrai turėtų būti aišku, jog jis man patinka ir pradedu galvoti, kad jie jau šitiek laiko, jis man pats neparašė, ar niekur nepakvietė, tai gal ir nepatinku aš jam. Gal nebendrausiu man
manim tik iš mandagumo, gal net neverti čia stengtis. Bet kartais, kai susitinkam bendroje kompanijoje, atrodo lyg debiliukės kikenimas. Ai, lyg ir nesibaido manęs, atsisėda šalia, jau išgėręs yra sakęs, kad patikau jam nuo pradžių ir šiaip vis pakalbina. Bet ką ten, bled, pakalbėsi su manim normaliai, jei jis atsisėda prie manęs ir įsijungia. Mano debiliukės kikenimas. Bijau, kad net jei jį pakviešiau kažkur, tai nesugebėčiau pasakyti nieko normaliai. Kiek žinau, paskutiniu metu jis merginos jokios neturi. Aš irgi nesiniai nutraukiau savo trumpą romaną. Neverta man nieko daryti, jei jis pats iki šiol romanas su kitu. Didelis kom. Tai kaip ir būtų puiki proga jį už bet debiukės, blėt. Užkalbinti aktyviau, tačiau nuo to Nu, tačiau nu, tikrai labai bijau, nes jei jis pasakys, kad nieko nenori, tai reiks jį matyti tikrai ne kartą ir bus labai nejauku. Tai gal vyrai turite ką patarti, gal neverta man nieko daryti, jei jis pats iki šiol neparodė jokios iniciatyvos. Ar vis dėlto rizikuoti ir pabandyti gauti vyrą šalia, kurio išnyksta visas mano pasitikėjimas ir linksta kelią? Aš norėsiu iš kart sakyti. Ačiū už atsakymą. PS noriu labai išreikšti didelę pagarbą visiems vyrams už tai, kad jūs beveik visada turite mus, moteris, užkabinti ir kviesti matymus. Jau man vieną vyrą išdrįsti pakviesti kažkur yra amžiaus įvykis, tai jei reikėtų tą daryti, nuolat tiesiog mešiau visą šitą reikalą. Aš noriu pasakyti. Palauk, bet galite šiek, aš manau, kad gerbiamą panelę Vitaliją. Manau, kad čia vienareikšmiškai galim pasakyti, kad kaip čia meilės daktarų komanda vienareikšmiškai nusprendė, kad tu esi įsimylėjus. Ja. Ja. Iš to, kaip Stonks skaitė su ta intonacija. Ja. A, jinai puikiai perteikė savo ja. Tekstą. Aš kaip aktorius iškart pajutau, ką lyrinis aš noriu pasakyti. Lyrinis vidus, alter ego. Aš galiu pasakyti, kad Valerija ar kokį tą vardą tu sakei. Žiek, jūs esat kikentai, faina merga. Bernai nesibodija labai, jeigu jau ten žino, kad esi turėjus ten tų bernų, kad esi linksma pana, nu tikrai neatbaidys šiandien vieną labai jau. Nu, zaibys, nu turėjai, svarbu ten, gal nešnekėk, nepasakok tai jam, nu tu plėt, gyveni savo gyvenimą, tavo kūnas, moteris, ką nori, tą darai. Bet, nu, aš manau, kad būtų labai faina sakyt, žiūrėk, davai susitinkam 10 minučių miestą. Noriu tau vieną dalyką pasakyti. Sustinki 10 minučių ir sakai, žiūrėk, aš prie tavęs, kai mes susitinkam, aš visą laik, blėt, kaip debilė jaučiuos, nes noriu su tavim kur nors nuvaryti. Navai, pagalvok iki savaitgalio, aš tik tą norėjau pasakyti, nes man kirba, tu pasiesi labai labai fainą intrigėlę ir tada pamatysi, jis tai vakare tikrai pakvies, nueisit pašnekėt, išgersit, Kai praleisit vakarą, tai praleisit, bet bus tikrai achujenas vakaras, nes jeigu jis tau patinka... O jinai tą parašyt galėtų? Jis nusien tikrai atvarys. Atvarys su tavim ir pabūt, pabendrauti ir tu jam patinki, man atrodo. Nes kiek aš skaitau, neina bernai ar ten neatrašinėjai žinutės, vidurį bet ir vidurį nakties, jeigu tu bent kiek nepatinki. Jo. Aš tai visų pirma pradėsiu nuo to, kad kaip skiriasi laiškai, kaip mergas ir bičiūra. Blėt, šitą mergą, nako, išėjo, pasipysio su kitu bernu, atleisti. Ką čia dabar daryt man? Labai. Ką man dabar daryt su jie? Kurva, aš nesigaugau. Buvo merga pasikvietis arbatas iš pisų garočiai. Ne, jinai matai kurą su savo klasiu. Ir čia kaip nupasako, dabar esame šiam, atrodo, draugė mano. Aš jau žinau. Man netgi noris tą bičią už rankos pasiimti senę ir sakyt, žiūrėk, davai, darykit taip. Jisai nori, jinai nori, pabūkit kartu, pasišnekėkit, biškiai atskrai dviese, išsiaiškinkit santykėlius ir jausmus. Ir vis. Aš tai tą bičią įsivaizduoju. Žinai, toksai... Visų draugas, kaip būna? 3-2 metų. Esu matęs tokį žmogų ir man iškart prieš akis jis įstojo, čia kažkas vestuvės, vedžiau Vilniuje ir vat mačiau būtent tą bičią. Užmiršau jo vardą, bet jaučiu, jis žiūri mano podcastą. Aukštas, plikai galvą nusikutė, žiauriai stiliovai apsirengęs toks, kaip pustumbra, geras laikrodukas, visą laik prikolina, advokatų kontorai kur nors dirba, žinai, ar pats advokatas, ar kol kas dar padėjėjų kur nors, bet toksai, zaibys bičielis. Aš tai šitą bičią įsivaizduoju, Jonas Tamsta. Toksai, visais plaukais, blė, chill, žinai, parašai trečią nakties, pakeliu, ne, nesiparink. Matai tik tai... Supasi namuose ant supinių, jisai žiūri iš žvaigždės, Jonas. tai negali būti Jonas, nes tai mergai virš 25, tai Jonui netinka. Ne.
Ne, ne, dvigubai senesnė. Negu kad reikti. Jo. Tai, ne, atrodo bičias visiškas čil, toks surferis, blėt, atrodo, žinai, toks, kur parūko, blėt, jo, tu nesiparink ten virgailę, blėt. Žinai, ja. Aš manau, tu, va tokiam čil bičui pasakydama kažką, tu nieko nesugadins. Jis, tai kur mergos bijo šito, mergos bijo, blėt, šito, tipo, aš sugadinsiu kažką, žiūrėk, nėra nieko sugadinti, jeigu ten zaibys draugai esat, santykių nesugadinsi pasakydama, kad jis tau patinka, o jeigu, jis tau, jeigu tu jam patinki, tai tik pagerint galėsi. Tai bus fainai hebrai, kai jūs susimesti pagaliau, nes stop dai visi šneka apie jūs, taip. Kaip jūs ten... Ir jisai, kai šalia atsisėda, jaučiate, nes dėl to, kad mergos pradėjo, eigi, man tai vienas. Ne, jis pats ateina. Žinai, jis nori, kad jis žino, kad su jie bus... Žinai, kaip aš siūlyčiau jį. Aš, tu savo pasiūlymą davai, aš sakau, nusivesk jį per pirmą deitą pagert. No. Bus daug paprasčiau ir nusivesk į tokią vietą, kur gal barmenų pažįsti. Jo. Tu būk, žaisk, čia blėt namų varžybos turi būti, yeah. turi būti išvykos varžybos, turi būti jam nejauk. Ne, ne, nedaryk restoranų, kur jo, nesi jo, buvus turi, kažkur. Ne, tu turi Žalgirio arenui lošti jo. Viskas, karoči, tu turi, tarkim, savo barą, pažįsti barmeną, palauk, kada jisai dirbs, tu ateini, sėdi prie baro, iškart sėdi prie baro, jis ateina, tu su barmenu šneki. Jau jisai blėčiai, jinai gerai, ga, su barmenu pažįsta. Trys šotai pripisė, apsivėmė atsikelį rytą. O, darovto dukai, davai, va, tą staluką paėmė su barmenu, davai. No. Davai, pis, na, jinai atsėdė. Tu turi žaisti namų varžybų šitoj stacijoj, tu turi chill būt, nes jisai yra chill bitches. Ir iš tikrųjų reikia daug alkoholio. Nu, ne iškart, nepripist, ne, žiūrėkit. Ne, ne nuo devynių ir pradėti. Tris butelis vieno. Ne, bet reik vinelį, po šotuką ir tada eiti kitą barą, kad vietoj nepradėtų jo, kelių šotų gerą. Jo, parhopinkit, taip, eikit. Jo. Tas įjimas, bondinimas tarp barų yra žiauris zaibys. Ir tada sakys, varam namo. Eini, pažvengi. Varam namo. Ir zaibys. Turiu dar namuose vyno, einam pabaigsim. Nu, atsiausiai aš zaibys. Bet o kur tu gyveni, ja? Pistis nesiūlyčiau, nes jau esame apie šitą kalbėję. Ne tai, kad jisai, žinai kur, oi, tai čia tik norėjo mane papysti. Ne, kartais ne. Bernam būna, kur tau patinka merga, tu ją papysi ir kažkas, kažkas nebepatinka. Jo. Ir toks, blėt, aš tikrai norėjau, kad jinai man patiktų, aš norėjau su ją būt, bet dabar nebenoriu. Jo. Galit pasibučiuot, jo. Bet tada... Patampyk, paerzink, patampyk, ta prasme. Ten pripys, pradlaižys, patampyk, kurią prasme. Jo, žinai, kas geriausia, kad tu leistum jam sužinot, kad gerai seksą darai, tarkim, ar kažką manau, gerai lovai darai. Draugelį gal jau pasakė. Užmest meškį yra tokia. Nori savo porno parodys? Taip, visą porno. O tu žinoji, aš visą bananą gali skišti. Yeah. Man yra viena merga, taip dar mes pripisam. Sakau, varam pas mane, nes labai patiko man ta pana ir daug buvom bendravę iki tol telefonu. Varam pas mane. Ne, varam. Bet aš žinau, ko tu nori. Ir žinau, kad aš tą gerai darau. Sakau, rimtai. Kam pasakai? Sako, žiūrėk, duok pirštus du. Ir va taip, vis pirštus įsikišo. Ir net jokio, bet nebuvo. Įsikišo, sako, aš galiu blėt belekai. Sako, aš neturiu trimo refleksą. Eiktina. Ir tas, kas, jinai nebuvo pošla, iš vis nebuvo pošla tą vakarą. Ir jinai, kai šitą pasakė, Ferverkai, žinai, už jos nugarą šalą. We are the champions. Kaip ir Super Mario, kai šokai pilį. Bet aš perdėgiau senį ir tada girtus buvau, grįžt, nach, nevari, žinai, toks nach, nevari, ir nebesitikom antrą kartą. Deginu. Tai va. Sudeginu savo kozį. Aš tiesiog reikėjo patilėt, blėt, man, žinai, reikėjo eit, mėgot, atsičiūkint, o aš girtus, žinai, tai nach, čia užsimeni. Blėt, man nedaug metų buvo. Nu, tai, kad čia užsimeni. Blėt, niek ne, dabar man ten atrodo, kad tu mūsų klausi, tai man dar bandytų. Paskambim parašyti kažką. Gerą. Ponės ir ponai, ačiū labai Patreonams, remėjams, žiūrovams. Dėkit laiką, dėkit prenumeruoti, spauskit varpelį, kad pirmi sužinotumėt, kada išėjant naujas kontentas. Dėkit ir kitą mūsų kūrinį, žinokit, zaibys. Aš noriu, kad jūs, jeigu dar nežiūrėt, jeigu iš principo nežiūrėt požiūrį ir slibinų, pažiūrėkit, kad ir galite nuo pirmos nežiūrėt, pažiūrėkit penktą seriją. Mes jau esam nufilmavę penktą ir šeštą seriją, ta prasme, už penktą seriją
aš nežinau, ar ką nors geriau esam turėję šitam kanale. Ta prasme, nuo pat pirmos sekundės veiksmas, ginčiai, išnekėjimas, veiksmas. Ta prasme, mes nufilmavom penktą seriją ir kai rūkėm per pertrauką iki šeštos serijos, aš galvoju, čia buvo labiausiai amazing turinys, kurį esu sukūręs. Jo, žiūrėkit mus, paremkite po vieną gifkę. Patreonę, po vieną gifkę. Šią savaitę filmuojam ir šią savaitę išeina. Yra išėjęs naujas dabar, Mantas su Bernais išleido naują koncertą. Jo. OG Popuri. OG Popuri išėjo. Jau ten greit labai daug peržiūrų jau suka. Būtinai pasižiūrėkit, podcastą pasižiūrėkit, pasižiūrėkite. Rytoj išeina be Bairio su Nagliu ir Kalinkinu. Trečiadienį išeina... Čia kol kas neišėjo. Ai, dar vienas išėjo. Šiandien podcastas išėjo. O ketvirtadienį turėsim dar vieną naują laidą apie kiną. Vyrukai pasakos, profesionalai apie filmus. Podcastas apie filmus. Jo, Lebinai, nepamirškim penktą seriją. Kas yra su Stonku įgarsinimu. Taip, mano įgarsinimu. Pasipradėjom, padarėm. Žiūrėkit, kiek mes žmonės prašė, blemba būtų fainai kažką, jeigu highlightus daryti. Yra. Padarėm highlights pradžiai. O būtų faina, jeigu tos, kur ir tada nupiešė intro padarė, bičias piešinu. Būtų faina, jeigu tais piešinukais dar tos highlights padaryt. Padarėm. Yra. Sumokėjom iš tų pinigų patreoninių. Tada būtų faina, jeigu Stonks užgarsina. Užgarsins. Ta prasme, ant kiek mes Lesianėšių, kiek antrą sezoną bandėjai visokio, ne? Balsų bandžiau, žinai, kokį. Ar reikėtų kuo žemesnė? Nu, ta prasme, pasaką. O kokį pasaką? Nerodysi? Ne, kad būtų zaimyžas. Aš tai įsijungti su muzonu, su tekstu, su piešiniais. Mistinė pasaka, vat. Aš manau, kad čia kai įsijungs su tavo šito intro. Nu, pasistengsiu labai smarkiai. Žigaipins. Nereikia. Tiesiog, blogai nebus, Jeigu nežiūrėjot iš vis Libinų, arba pažiūrėjot gal trežas, pažiūrėkit penktą seriją. Manau, per daug nereikia ten prieš. Jeigu patiks, grįšit nuo pirmos, pažiūrėsit, bet tiesiog pirmas 15 minučių pažiūrėkit. Aš manau, bus labai fun. Jo. Cool. Mergaitėm parodykit vyrukai, kurie dar nesat, žiūrit mūsų podcastą, nežinau, nuo panų pasislėpę, nors retai tai būna, visada porelės kartu žiūri. Neužmirškit dar to šią podcastą, kurios žiūrėjau trečią podcastą ir galiu pasakyti, kad nahui, nebežiūrėsiu daugiau. Nepatiko, ne? Nu, sen, man labai nejaukų. Apie buvusius darbus. Ai, pisomės pležę, Man net, blėt, kaip pasakė, kalbėsim apie buvusius, nebandžiau žiūrėti. Sen, pradėjo šnekėti apie Aistį, blėt, fain, nuvariau, prigėriau ten su Ispan. Man nejauku, gelminė pradėjo ten šnekėti kaip laižas. Aistis Ispan pisas. Va, dėl ko mes nežiūrim. Tis da. Gerai. Viskas. Blėt.